Mes jau filmuojam. Ir aš, vengietu, aš pirmūnai du, blėt. Pamatė, kad filmuoja, tai išėjo. Jo. Ne. Nu tai dabar Mackevičius ir Stonkus, dabar pristatykit, pristatykit ką mes čia darom iš visų. Tai su visą klasę pasidalinkite nu, dabar, prašau. Ir pristatysim mokytoją mes. Ai, kas, ką ten žiūrėjom, ten mūsų video asmeniniai, kodėl mes turim dabar visiems čia pasakot, rodyt. Kodėl mes čia turim asmeninį savo gyvenimą kiekvienam Lietuvos žmogui rodyti? Ką? Reikia palaikyti ryšį su fanais. Mokytojų. Reikia, palaikom tiek, kiek reikia. Pradėkite, mokytojų. Tai laba diena, mokiniai. Laba diena, tamsta. Laba diena, jūs. Sveiki susirinkę į šį grupinį terapiją. Draugai prieš draugus. Kaip matot, esam suprakaitavę neveltų, jau mes apie valandėlę pykstamės. Jau laukim, kol rokelis įjungs kameras. Sėdėm visi. Taip. Jau Rokelis jau vertaimą einu. Nedėmė pakelia akių, tiesiog ekraną taip žiūri išsigandęs dabar. Man, tai gerai, darykit, man da įdomiau. Mes iš tikrųjų esam porom čia tam, kad Rokas su Dovilė irgi porą pasijaust. Norim juos suvest mes pagaliau. Žiek, susėdo, būtų dabar. Prašau. Dovilė Roką ant kelių. Glosto kažkokią trečią koją. Juokas jokais, šiandien paskutinis podcastas, merginos jau savo paskutinį yra padariusios, manau, kad paskutinį. Bet grįžo pas mus, nes dar reikta... Akių, pasirodo. Ant akių korekcijos, kam ant akių korekcijos, kam ant namuko, Nidoje. Ja. Prikalbinam, žodžiu, čia kaip legendiniai buliai, kur ja. Sakė viskas, 9-7 paskutinis sezonas ir dar, nu, dar vienam sezonui. Kaip selas, realiai. Jo. Sakėm, kad... Kuo daugiau atsisveikinsi, tuo daugiau babkių užsidirbti. Žodžiu. Kuo dažniau atsisveikinsi. Tai nenustepkit, jei kitą savaitę pirmąjį bus surprizinis podcastas su šešiom reklamom. Ar tik reklamos? Aš kuo mes šiuo susirinkom? Tai susirinkom pažaisti, išsiaiškinti vieną kartą ir visiems laikams, kas geresni ir protingesni, kas daugiau žino atsakymų, kas gali gudriau sugalvoti. Kas savo fanus labiau pažįsta, taip. Vienas dalykas, tada kas viens kitą labiau pažįsta. Kas mažiau į skandalus velės savo fanais. Ir dar pažaisim, Dovilė, tu kažkokį žaidimą dar užrodė, ne? Bet sakyk, man aš perdosiu žmonėm. Gerai. Taip. Tu galvoji, kaip jis vadinasi? Shit happens. Kūdas nuvyksta. Žodžiu, ten yra situacijos ir mes turėsim palyginti dvi situacijas, kuri daugiau stresą kelinti, ne? Okay. Gerai. Tai turim kokį žanginį žodį, ar kažką gal norime sezoną apžvelgti, tarkim. Kokie lūkesčiai, kokie fucking... Ne, lūkesčiai nereikia. Lūkesčiai matot, labai sunku šnekėti, visi vis tiek buvom Baliui šeštadienį. Prakaituojama atsisėdė čia dabar ne dėl to, kad prašta. Lapiom kaktom. Jo, visi blizgantis. Visi magoja, pavargė. Jo. Nes Stonkus dar po šeštadienio gimtadienio, dar sekmadienį pats gaustino. Jo. Afterį. Gaustinau. Papasakai, kaip įsrūtų. Įsrūtų duobę įkritau į trūklio lervų vonę. Ir nereikėjo net podcast'e nieko sakyti. Taip. Tau ne, jau tik tau po odą dabar lervas. Jo, nes iš prarijau kokį pusę litro vandens to. Kaip žmogus įkrenta į prūdą? Naktį. Na. Tiesiog nemato, kur deda koją ir galvoja, kad eina kažkur. Ten asfaltuotas toksai baseinas daug botanikos. Atioj gražuolis Stonkus. Aš taip džiaugiuos. Šviesiai apsirengęs, neutraliais atspalviais. Maikyti apsitempio, šampaniuką laiko, kaip pisau į tą mėšlo duobę. Taurę palikai to, taip. Taurę paliko, man atrodo, tenai. Bet aš taip džiaugiuos, kad... Aš taip džiaugiuos, kad aš buvau nesu akiniais, žinai, kak tuos gruokus, kur įkrenta ir po to šūdus, nu tikrai reikės, bet taip, iškot, jo. Ir galiu pasakyti, kad ten išbetonuotas, išasfaltuotas tas baseinas, tai matyt, ten kokiai 60 metais tas botanikos sodas gal dar anksčiau padarytas, tas filialas Vingio, tai dumblo buvo va tiek, va. Va tiek. O tai batai, tu su... Zembambis, na. Kuri tavo kūno dalis pirma pasiekė dumblą? Dumblas. Kojos. Labai tavo veidas įkrito. Bet žinai, kur tu vandenį, kur nėra už ko užsikabinti, bet stum.
Boksingas grįžta. Jo. O telefą paleidai iš rankas? Telefui nieko net neatsitiko, ne. Telefą nepaleidai. Mikas pasako, sako, paskolinau Stonkui savo mėgstuką, kodėl? Nu tai grįžo, sako, ateina iš tamsos, čia žolėm pasipuošęs, medalis užsidėjęs, sako, viskas žolėm. Kaip vandamas su tais šovinių kapomštam žinai, išsiržai. Grįžta. Kas buvo, jūs nematėt? Kas... Maikę prapisau. Bet kaip tu su batais iš ten išėjai? Pop ir vis. Ką, žinu, jo, hip, ir bet šok. Bet tik to batai išsispiriami. Bet kaip baisu. Loferį, jo. Ai, jo bet mano loferį. Bet gerai. Jo. Bet žiūrėjau, kad tavo veidą sikrito ar ne, nes mano atminti, tipu, jis išlenda iš tamsos su tokiu juodu veidu. Swamp monster. Ne. Dar į personažiuką kokį. Po to? Dariau taip. Šoko būseną. Aš tai įsivaizduoju, kaip tas video senas yra, kur vienas tas darbuotojas, kur šaktuotų reikia. Kaip Agnė, mes Agnės lyginom video irgi. Tas, ant kiek tas geras video šaktininko, kur bet koks video kitas yra prilygsta. Tai aš realiai parejau į, į vietą, kur visi baliavoja kaip tas šaktininkas. Išnidau. Kelintą ryto čia buvo. Ką žinau, jūs pusė dviejų išvarėt antrą kokį. Gaila. Realiai pusvalandžių, tik tai vėliau galėjot išvaryti ir pamatyti. Dalikt. O niekas nenufotkino tavęs? Ne. Jau nedrįs. Kažkaip sąžinės. Jaučiu susinervinau. Ne, nes nervinau toks, nuliūdau gal. Atsipalaidavai. Ne, jo, bet toks turnelis sėdi, žinai, apsišūdinęs, dublais aplipęs, įtakriausią metų gimtadienį. Lakstas Tonks visą vakarą visiems aišino, kad anglai laimės čempą. Jo. O anglai loš? Ne, sakau, italai su austrais. O anglai laimės. Dar su Norbu susisporinom. Jo, iš kiek susisporinom? Nes nesakėt. Iš dviejų štukų. Susisporinom? Kad Norbu laimės, sakė, kad anglai nelaimės tiesiog. Neuždirbi tiek. Ar jisai sakė savo komandą? Ne, iš 2 eurų. Tavo atsintėm dar žinutę, tu mums atsinti. Jo, aš teisingai. Jisai sakė, kad anglai nebus finale, aš sakiau, kad anglai bus tikrai finale. Ai, va taip, ne? Iš 2 eurų. Vienus komedijos genijus, kits NT genijus, iš 2 eurų sporinotas. Aš iš 2 eurų susisporinčiau, vat, fucking kok... Manim sporinės. Man jau net gėdas, iš tam iš 2 eurų sporinės, nes ką tas 2 eurų pakeis? Ne, nu, bet tai čia moralinis laimėjimas, žinai. Nu, toksai. Pinigai tik užtvirtina. Žydą nugalėti. Apipys žydą. Jo. Jam, kad tik žydelė apipys ant pinigų. Būtum pirmas lietuvių. Bet žinai, kad tai neįmanoma, lietuvių. Tai pasaulio taip nėra dar buvę. Jo. Pas mus irgi nuotykį buvo, šią savaitę. Su Aistą. Nori tą Aistą papasakot? Papasakok, Aistą. Tai tu buvai išvaręs pasikalbėjimus vesti. Ir pas mane pasibeldė kaimynė ir sako, bėga lubos, eikit žiūrėti. Tai žodžiu, mes užliem kaimynę. Ir nežinom, kur yra problema vis dar. Tai jau 4-ta diena gyvenam be vandens. Bet tai ar esat jūs kalti, kad trūko viduj vamzdis? Tikimės, kad ne. Aš manau, kad ne, nes nenori vėl spekuliuoti, nes vyks trim. Detalus tyrimas. Jo, sušaukti, blė, tie, kur paksą gynė apkaltoj. Baublys ir ko, sen. Jie sušaukti, jie ima už vanlą 2 štukų, bet aš galvoju, man atspirk. Tu, ne? Jeigu mes laimim bylą, jie apmoku už baublį, ne? Jo. Nu tai va. Nu, tai aš... Bet gali būt, kad reikės aš... padalintų. Tai ne. Ne, aš galvau tarp 2 advokatų, tarp paksą advokatų ir tas, kur Grincevičių gynė toj byloj. Kur metrištukus ir išpisa kažkur. Prapisati advokato licenciją, viską daug triukštukų. Tai, žodžiu, pasikvietėm kitą dieną santechnikai atvarė, darė testus, žinai. Taip, visą dieną. Dynų, jo. Ir buvo atsaukę vandenį. Sako, palikit, tipo, slėgis praktiškai, nu, tipo, per čiut, nukrenta. Tai ten sako, va, ten keli lašai vandens. Ne čia turėtų būti problema. Ir sako, palikit vandenį, taip pat suktą, jeigu jie tik pradės varvėti, iškart vėl viską užsukit. Mm-hmm. Na ir ką tu, vėl ta moteriškė, vėl taip pat... Jau kitą kambarį užlėjo. Jo, jau kitą kambarį užlėjo. Bet čia aš manau, kad permirko į kitą kambarį, nespėjo dar damirkti. Jo, tai tada iš kart užsukom, bet seniai užsukom vandenį, tai dar bėgo jie gal 7-8 valandas. Tai... Jis su kibirais bandė sulaikyti jį, man šiaip įdomu. Su rankšlaš, taip...
metę baltą rankšlastį į ringą. Tiesiog varva, taip nemaloniai. Mm-hmm. Yeah. Baisiausia, jūs bandė ir pas juos, ir pas tą moterį, naujas remontas. Jo, kas tik pasidarytas remontas. Viskas tik paruošta. Jo, ir žinai, kame ironija, aš tik pasigyriu, kad susirinkau daiktus, persigrūžu, paskambinau savininkui seną butą, sakau, sekmadienį, vakar. Sakau, susitinkam sekmadienį, aš jau paduosiu raktus ir viskas. Užpikėm šitą istoriją. Pagaliau, nes jau visą Lietuvą juokiasi, kad aš 3 mėnesius. Šeštadienį aš jam skambinu, sakau, žinok, dar ne. Sakau, kas buvo. Sakau, mes užlėjom kaimynus ir mum dar reik šito būto ateit nusimaudyt, ateiti tūliką. Dar gali būt, kad gyvensim čia dar. Nes dabar iki Liepos 12, nes mūsų... Santechnikas išskrido kaip tik vakar atostogaut. Vakar. Ir Liepos 12, pirmadienis, man atrodo, bus, ateina su ten kitu kolega, kuris turi naglą įrangą. Zondus kokius nors. Jo, ten, kur garsu nustatys metro tikslumo. Nu, čia geriausia, metro tikslumo, kur tas skylė, kad nereiktų... Nu, čia jie taip sakė. Žinai, kad per poną bina. Jo. Su laidu ir, tipo... Ir visą sieną. Visą tinką išlipė. Jo, nes tipo naujuose namuose. Ir gulininkas šiaip galit pasikviesti. Jo. Ja. Ieško vandens. Tik ar aš 4 dienas be vandens, blėt. Man to būtas, žinai, kur šitam būrėjų, kaip laida rusiška. Kito egzistenso jo būtė, tipo, jie čiūstųjų vada įdėt atsiūdą. Įrodo, va. Jie čiūstųjų. Gal tikrai greičiau būtų tokį. Lėts ekstrasensą, gal rimtai pasikvečiau. Bet jie rimtaigi su virgulėm ieško vandens, kur greš šulinė. Bet šiaip virgulės, tiek įsivaizduoja, yra vamsdynų name, kai ten pizdajos, va taip, pasakytis. Man labai jokinga, aš penktadienį šeštadienį ryte atsikeliu, nu, aš mėgau ilgiau, gelminę atsikėlus, kitam kambarį girdžiu, klausosi voice message'ų. Ir šiaip tai nieka to nedaro, bet su Aistė jos voice message'ais bendrauja. Iš Baumilas išmoko, blėt. Nes aš pažįstu vienintelį žmogų, Baumilą, kuriam parašyk žinutę, jisai... Dabar aš tarkim, tapau kaip Baumilą. Taip, nes gėriai kažkada ir dabar kaip Baumilą. Jo. Jinai pasirodo, net Kunigunda buvo girdėjęs anksčiau už visą Lietuvą. Ja. Iš telefono, Vaida. Taip. Kitka labai geras gabalas. Šiandien klausėm dar. Jo, tai jinai jaučiu su Baumilą tam voice message'ai susirašinėje tai, ir gelminį persidavė. Ir gelminė voice message'ų siuntinėje. Ir gelminė su Baumilą. Čia toks, blėt, trikams. Aš nesintinėjau beveik voice message'ai. Nesakysiu meilės trikams, tiesiog trikams. Tai aš miegu miegamajam ir girdžiu, Aistė, žinote, tai nežinau, gal nežinau, jeigu jūs į Nidą išvarot, gal mes pas Tonkų chatai galėtume apsigyventi, nes pas mums pizda ten, ir aš, blėt, klausausi, galvoju, bombardavo jūsų namą, kažką, žinai, jie jau, blėt, karas prasidėjo, gal jau bėga pas mus pagyventi trumpam. Ir po to nieko, specialiai nieko neklausiau, ir laukiau, kad... Jau valgi daro, jau jinai blėt lazaniją kepa. Žiūrėk, skanis lazanija, jo, tai va, žiūrėk. Jo. Patenkintas lazanija, tai turiu prašymą. Lazatkiam, lazauskiam. O jis sakė, o gelminė, kai pičina tą idėją, sakė, kad jos draugiai reikia pagalbą. Jo. Bet sakė, kad tavo draugai gal gali... Ir aš specialiai nieko nesakau, aš laukiu, kada ateis paprašyti ir neatėjo. Neišdrįs. Ne, neišdrįsai. Aš pasakiau, tu neatsimeni. Šeštain girta pareičiais. Pareičiais. Išdrįsais. Iš prūso, iš prūdo išlindai. Jo. Iš prūdo, kai išlindai, tada jo. Visai. Ai, ką prisiminiu? Pamačiau dabar tave jo. Tokį rūdą visą. Aistė plėjo, gali pas mus pagyventi. Pas Aistė, jo, šūdumams disišoko gal turiu jo. Bet aš sakiau, iš karto sakiau. Nesakėjai mažyti. Nu, man tai, nu... Nesakėjai. Nemeluok prieš visą kamerą. Nemeluoju, meilė, nesakėjai tikrai. Gerai, bet niekur nereikės. Ne, bet jinai tiesiog, žinai, klausėsi tų žinučių specialiai labai arti durų, kad tu išgirstum ir to nereikėtų nekaiškinti. Taip, čia toks chodas. Tai aš beveik verkdama, aš nakui nežinau, ką daryti. Jie jau su manim norėjo skirti. Blet, Aistė, aš pasakysiu Aistę sakinį. Sėdinai jau, beveik verki. Man čia ženklus, kad čia man nereik gyventi. Toks, žinai, kur blėtkai, kur vandens neturėsi 2 savaitės dar Aistę išsikrauti. Man čia yra ženklus nuo Dievo, kad man nereikėjo su tavim gyventi. Wow. Ir tada po 5 minučių sakau, Aistė, tai čia rimtai? Ne, gal pasikarščiau.
Nes jis per žinai, biški per stiprus, ne teiginys, kur taip pat, jinai čia ženklą mato, kad jie čia gyventinė. Bet man jokingiausia, kad Katleriai tai buvo impulsas susirinkt lauko baldus terasai. Aš nebuvo ką veikti, susirinkau, vat, pagaliau dvi savaitės stovėjo baldai, prasme salionė, tos didžiulės kartonės dėžės. Ačiū Dievui, kad mums tą vandeną. Aš galvoju, vis tiek maudyti neįs, nereikia kažką paveikti. Ne, jis... kur dvi savaitės karšta buvo, tai nieko, ne, ja, per karštą balkonę. Ant lietų surinkumą kažkvalų savaitę. Pis kažkaip lauko baldui. Tai kur Katleris surinko pisosi 3-4, ten kokias 5 valandas. Suprakaitavęs, blėd, vandens nėra. Net negali po darbo atsivinti. Mes dabar sėdam ant motorolerą ir važiuojam į mūsų seną būtą nusiprausti ir nusimauti. Jaučiamės tokį... kaip Irlandė, nes jo. Su kuprinėm, su tašėm, yeah. Rankšlą. Kaip barakė. O jūs iš karto varkit šokolatų. Kaip barakė, tik ne koridoriaus galia, o kitoj... Miesto galia. Miesto galia, jo. Bet jūs prie jūs, prie neries, prie pat gyvenat. Tik 2-5 metrai nuo neries. Da, tikrai. Taigi ten bomžų terasos yra pačioje pasipirėjo. Lietuvos balisteriai, blėt, nery, maltas. Su muilu. Su muilu, aistė su šampūnu. Rūbus kalbės. O, bet tai ką, visi galvotų, kad jūs naturalistai, o kokie, vat, fain, taupo vandenį. Blėt, aistė jau nešu upę, karočiai. Jau pagavo savę į upės vidurį, žinai. Taip... Kas yra galvo plovė? Matai, fasukas vienoje vietoje. Mes išsiaiškinam, kad... Gelbėtojai šalia yra, nu... Žirmūnose gelbėtojai. Gaisriniai ir... Atsiprašau, vyrai, gal galit mane pažiūrėti. Tu neišlaikytum galvos virš vandens. Matau, jau žinai, su šito gaisrinė šlanga apsirišus ir laiko. Nes aš šunį medžioju, tai aš dažnai tos gaisrininkus matau, beje labai fainių vyrų. Bet jie lavonus iš daug traukia. Nėra to, kas maudosi, nėra. Žiūri, kad išsimaudytum gerai. Bet jie šoktų gerai. Ir paskambinau, jau centrą dieną, kai labiau varvėjo, paskambinau į avarinę. Kad taip atvarytų ten visko, gal dar kažką galima užsukti, nes aš jau buvau seniai. Žinai, kur blėt, prieš 8 valandas užsukau, vis dar bėga ir ta moteris skambinėja, taip, nes, nu, aš suprantu, jinai irgi panikui, blėt, mėgamajam varvo. Jo, jo. Taip, nu, nepamėgosi, žinai, kai varvo vanduo. Ne. Ne, bet čia yra kankinimo būdas. Gyvenimas gramina. Kankinimo būdas, kai buvo, kur lašas. Jo, jo. Ir guli tiesiai, va čia, kad varvė. Taip, gal, jūs gal galit metrų pasislinkti? Ne, ne. Čia aš mėgau, štai lovas. Pagal feng shui lovą čia turi. Tai iškvečiu santechniką. Blet, pasigailėjau už sąžinį, kad iškvečiu. Žinai, aš kiek, kur... Aš įsigandau jo. Jo, kur tie tokie valstybiniai, taip. Aha. Kur atvara. Iš būtų ūkio. To, kur jo, kur... Jo, jo. Kur kokie 30 metų jau dirba. Jo, paskambinu vienai moterį, dispečeriai, sako, gerai, jum paskambins, taip, vyrus. Nes pasakau, kad čia labai rimtų. Paskambina. O buvo 10 vakaro jau, žinai. Mhm. Ir penktainis, man atrodo, ar penktainis buvo. Penktainis, jo. Kas ten pasisvyksta? Žinai, nu, aš papasakai, nu, o tai buvo santechnikai, sakau, buvo, nu, tai jeigu buvo santechnikai, tai aš jau nieko nebepadarysiu, jau vis. Sakau, bet, blėt, sakau, tai kam tada yra avarinė? Sakau, ką jūs tada galite padaryti? Nu, gerai, atvažiuos, blėt. sakau, per kiek laiko? Valandos bėgyje. Gerai, atvažiavo, išlip, nu, toks, visiškai, netoks iš porno santechnikai, žinai. Mm-hmm. Žinai, maikė aptemta, pilu, žinai, toks, kur grinai, jeigu bulvę paimtum ir uždėtum šuns rubelį, kokį aptemtą šuns rubelį. Taip, atvarė to. Nu, aš atsuk, ei, oi, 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 čia. O čia pusę metų, čia visas grindis. Čia pusę metų, čia oi, oi, ble, čia gemaroju, aš sėdžiu toks susiparinęs. Aš verkiu. Čia gemaroju, oi, ne, aš va, aš tau galiu papasakoti istoriją, va, naujus namas irgi buvo, naujam dam irgi, pusė kėlė žmogus, pusę metų, visas grindis atardė, atrado skilutę, pakeitė vamzdį, po 2 savaičių vėl. Kitoj vietoj. Kitoj vietoj. Vėl ardyti. Sikvėpintis. Čia pusę metų. Sakau, ir toks, žinai, kur aš šiaip niekad nevaru žmogau, jeigu jis atvažiavo man padėti. Jo. Nu gerai, sakau, supratau, ačiū tada, sakau, užteks man šitos informacijos. Nu einam, pažiūrėsim, kas ten yra. Žinai, toks, kur kuo labiau jį varai, tuos... Jo. Jau nori, nekas. Jo, atėjo karo... Nu gerai, einam, pažiūrėsim.
Ir atėjo, sako, o čia užžiūri tikrinta, ne, sako, jo, čia buvo santechnikas mūsų visą dieną, sako, slėgius tikrina, tipo. Nu ir ką rodė? Sako, nu ten vat nukrito, sako, ten ta, sakė, trešdalis ten stiklinės galėjo išbėgti. Oi, tai čia, oi, tai čia jau vis. Ble. Čia jau vis, jei, ne. Bet kai nepernešu daugiau. Jo, tada sugal, kažkodėl sugalvau nuvesti jį pas tą moterį. Žinai, oi. Oi, ne, čia, pū. Sako, tai, o kurioje čia vietoj maždaug la. Matai, vanduo eina ten, kur tas, ne, čia taip gali iš vis kitam namo gali bėgti. Gali būti kitam namo gali skilutė, va čia, ne, čia pusę metų. Eiktis, nu, tau hemorojus, bus. Nu, gerai, jau toks, žinai, kur jau. Iški tau hemorojus bus. Nu, kaipo, kad ilgam laikui. Labai ilgus išsipisimus, kol atrasim, kur. Kol pagydys. Hemorojus, tai aišku, kurioje vietoje yra. Jo, grįžo pas mane vėl, jis tą dušą, o ten, oi, tai čia, oi, vamžiai visi. Už, nes pas mus vis sienai, vamžiai, taip, nu dabar pas jūsų taip. Taip. Bles, kad viskas užsilepto. Ardyt viską, ardyt čia viską, reiks ardyt. Aš sakau, pusę metų. Būčiau išmetis pro balkoną jį. Jo, aš jau toks jau duris, žinai, kur stovi duris lauko pradanė. Jo, jo. Jis dar vaikštų ten po... Ir dar karočio. Jisai buvo pradaręs tą stalčių. Ir ten kažką žirinėja, ir užstūmė, ir matyt privėlė kažkokią šlangutę, ir išėjo iš tūliko, ir aš jį išlydėjau, o mūsų tūlikas atsidaro į tūliko pusę, ne į koridoriaus. Mm-hmm. Ir aš einu į tūliką, dantis išsivalyti, žinai, su tuo, iš bidono vandeniu. Mm-hmm. Nebeatsidaro duris, nes stalčius, ta spintutė, ta konsolė, kaip jinai vadinas, kur kreuklį ir kur veidrodis, stalčius atsidarė ir duris į stalčių, va taip. Mes dar neatidarėm. Jisai, jo, visas, da, va tiek va duris gali pravaryti. Solve the problem. Kur blėt reikia, žiedukus duo, išmauti kažkaip, blėt. Jo, ir toks, ir bando žiedukus išmauti ir prieusies ir prisisekti. Ir tu jau, blėt, žiūri, kad tavo rankas čia. Ir nebegali. Oi, čia pusė metų dabar. Tai, karočia, kitą dieną, trečią kartą atvažiavo mūsų santechnikas. Tai, karočia... Iškėlė duris? Atsukot? Ne, mes ant kiniškų lasdelių apklijavom izolkę ir su kiniškom lasdeliam, va taip, pro tokį tarpelį stalčių bandėm tenai sustumti atgal, karočia. Užtrukom pusę valandos. Ir dar ten buvo jungta šviesa, aišku, jungtas, blėt, dreginimas, tas... sausinimas, tiksliau. Aha. Mes mėgojom visą naktį, blėt, šviesa švietė mumėkis ir tas... Ir ūžė. Va toks, penktadienį. Va taip dabar būčiau mes gyvenom. Kiek būtų išvaizduoju, blėt? Nu tai kur, blėt, kas, nu ką? Aš išvaizduoju, kai tu bandai užmygti atsimerkęs, yeah. Blė. Žiūrėk, dabar jo, į viešbutį, žiūrėk, mes už šitą chatą mokam 800 eurų kiekvieną mėnesį, už aną chatą 500 eurų ir darėjim viešbutį, blėt. Po 200 už parą. Ar mums nakvynę, blėt, ant štukas atsistoja. Kaip nidui, gyvenot kaip nidui. Jo, tai aš sakau, tai Aistė, varykį, sakau, tai nida tada savo, nes man dar pasisek, mes iki Liepas 12 tikrai neturėsim vandens, aš išvarau Birželį 30 aplink Lietuvą savaitėj, tai kaip ir man zaibys, sakau, Aistė, tu varykį nida. Sako, ką, dar ten pusantro štukas už savaitę mokėti? Let jo. Tai dabar, nežinau, lachai. Tai pas mane, pas mus gali atgyventi. Aš kiek su koko, mes kažkaip išgyvensim. Ja, prisipirka bidoną ir bidoną. Arba važiuok Aistė į Plungį, į Grapeldvarį, padirbs padavėjų, uždinėjų pinigų. Dar į pliusą išeis. Jo, dar į pliusą išeis. Atremontą. Baltas staltiesis nebesamdo jau žmonių? Nežinau. Baltas pirštinės dabar. Baltas pirštinės. Šiaip tai pirmas dvi dienas, vat sunkios buvo, tikrai žliumbiu. Man ir dabar... Bet dabar jau mane juokasi. Tai problemų, aš bijau pagalvoti, žinok. Tai šiandien atsukom karštą, vakar buvom conditionus atsukę, nes tipo conditionai gali būti, nes ten sakė, kiberą vandens pravaro vienas condition. Tai nei lašas nelošėjo. Dabar šiandien atsukom dviem valandom vandenį, bet neleido. Karšta. Ir dabar vėl sukom. Tai jeigu, blėt, už 2 valandų skambins, kad bėga... Tu turėsi turbūt... grįžti namo. Ne, nu neturėsi, nes nu, mes nieko nepadarėjom. Susigydėte vamžiai, tai po kodėl turėtų neparvėti? Ne, būna karšto šalto atskirai vamžiai. Kanalizacija, karšto šaltas ir kondicionieris. Gal 4 kas... būdai, tipo, sakė, kanalizacija būtų didžiausia problema. Jo. Tada reiksiu visą katardyt, didžiausias gemarojus.
Tada mažiausia problema. Ten ieškai planų vystytojų, tada statybiorų. Ble, čia pliocienkiai. Gemaroja. Aš siūlyčiau parduotą būtų dabar, kol dar kainos achujienai aukštos. Jau. Bet dabar negalim išleisti šitą plėtą. Megalėsi čia gyventi. Lovą atsivės, čia va, atvažiuos tai sieną. Dušai yra, viskas yra. Nulaikykis. Ne, tai aš tada jau rimtai blėt, duosim santechnikui raktus meistram ir ten tegu mėnesį pisas, jie varysim kažkur tikrai gyventi. Nežinau, Europos Sąjungą bandysim varyti. Prieglobžiai. Pabėgėlių palapinės dabar yra. Pabradėjai. Per sieną, žinai, taip, prie Baltarusijos sieną susiduri su kitu Baltarusiju. Kiek tu man mes savo kuprinę, aš pagausiu, kad nesuduštų. Aš tau savo numesi, kad planšetą nesuduštų. Ir tada viens kitą kažkaip. Ja, tu gali mainų, žinai, kaip mainų programą. Way out. Per way out. Jo, susiglaudę nugarą. Iš vis, gali parašyti Ukrainoje, dabar visi statybiorai važiuoja iš Ukrainos čia. Tu ukrainiečiai pas tave į chatą, tu pas juos, mainų programas. Kaip pamatys, gyvenk ir remontuok. Jie vis tiek vandens nenaudoja statybiorai. Rimtai, gal apgyvenk koks 6 statybiorus iš Ukrainos. Gyvenk ir remontuok. Jie mums mokėtų, sarkim, 600 eurų į mėnesį. Ai, dar ir mokėtų. Aš tai manau, kai pamatys statybiorai, koks pas jūs gemarojus, jie pis atgal į Ukrainą pas save. Eikt, na. Kiek darbo yra. Gerai, gal nebešnekam šitą temą, nes man... Gal sužaiskim. Apsiverkim. Tai padarom pauzelę. Grįžtam atgal, pasiruošę žaidimui. Jo. Na, sakyk. Žadėjau sakyti, o ką reiškia, kai grįžtam po trumpas pertraukėlės? Kas dažniausiai būna tada? Žinok, dažniausiai įvažiuoja televizorius su reklama. Ir mes tada iš paskos vejamės, žinai. Kasgi čia? Žiūrim, skaitam, kas čia parašyti ir bandam savai žodžiai pasakyti. Disconnect, South Park. Žodžiu. Tai čia VPN. South Park. South Park galit, vat. Password 123. Įsivedat password 123. Tam 3% už 3 papildomus mėnesius. Tai va. Bet jo, kalba yra apskritai apie Surfsharką, tai būdas pasikeisti savo VPN adresą, kaip kalbėjom, dėl saugumo galima, bet ir dėl malonumo. Aistė, tu kur čia buvai pasidariusi? Aš čia pramušus buvau ledus, tai buvau užsisakęs amerikietišką televiziją. Ir... Pasikeitė VPN ir tada galėjai užsisakyti. Bet su rusišku vertimu amerikietišku televiziju. Su rusiškais titrais. Korėtiškais titrais ir su rusišku vertimu, bet tas rusiškas vertimas yra taip kaip rusai, mano. Ką jie galvoja? Kaip jiem atrodo tos situacijos? Gali visus filmus žiūrėti amerikiečių, bet su rusų dubliažu. Interpretacija. Kaip jie galvoja, kas čia vyksta, žinai. Jo. Antipropagandinis. Mes buvom kaip Maljorkoje, tai išvažiavę, tarkim, mūsų draugas Deividas toksai žiūrėjo draugus Lietuvoje, išvažiavo tenai, neberodo draugus, o ko šie draugai baigės, tipo, išėmė draugus iš Netflix'o. Ne, mes tipo sakom, kad užsienė esi. Tai jeigu VPN esi pasidaręs, gali gražintis ir, pavyzdžiui, žiūrėti Netflix'ą tas, kuris priklauso Lietuvai, ant draugus arba dar kitus dalykus. Nu, artėjant vasarai, tai šitas dalykas jau vasarai įpusėjus, galima sakyti, vis tiek yra kelionių metas, galima gauti labai daug gerų pasiūlymų biletams. Kaip fainai. Žaibai. Jis geras. Mes uždarėm langus. Molinis žaibas. Ar pas jūs langai uždarė? Kaip vienas į kitą žiūri dabar. Oh, tai vis tiek jau lašo namuose. Jau grindis keisus. Atrodo, aš žrūstinot kokį vandens dievą Poseidoną. Poseidoną arba Neptūną. Į purkštį dabar į virtuvę. Klausykit, tai apie keliones. Aš nepabaigiau sakyti, kad pasikeitus VPN galima gauti pasiūlymų biletams žymiai geresnėmis kainomis, tokios, kokius gauna kiti Europos šalių gyventojai, o ne mes, biški tokie paribio gyventojai. UK, kai gyrėsi, o pas mus UK tai geresnis kainas į kelionę atostogų visur, ten į Ibizą skrenda po 39 eurus ten biletai. Varus. Nu, ką? Piškis. Už 39 piškis. Piškis. Žodžiu, tai tikrai galima surasti, netgi žinau, kad pirmos klasės, pavyzdžiui, bilietus iš Lietuvos kartais negali pirkti, o iš UK pasijungęs laisvai tą gali padaryti. Geras. Taip, apeiname kainų diskriminaciją, kitaip tariant. Nu, žodžiu, tai trumpai, taip jau teisingai, ką jie mums pranešė, tai VPN'as yra privatus virtualus tinklas, leidžiantis jungtis prie interneto ryšio per užfiksuotą
tunelį, VPN. Užšifruotą tunelį. Apsaugoti mūsų asmeninę informaciją, paslėpti jūsų IP adresą ir paversti naršymą internete visiškai privačiu. Pasirinkite du VPN panaudojimus ir pasidalinkite savo patirtimi. Tai mes jau pasidalinom savo patirtimi. Viską pasidalinom savo patirtimi. Galima gauti 83% nuolaidą. Ir papildomus mėnesius. Ir dar kitko, yra dar Surfshark Alert toks dalykas, kuris praneša apie jūsų datos nulykinimą, tai apie jūsų informacijos kažką tai į nulykinimą. Seniai, aš taip gerai viską dabar pasidaręs, ta prasme viską saugiai, kad, nu, tipo, nieks nenulaužtų, aš pats nebegaliu prisijungti. Ta prasme, vienintelis kas, kad aš per telefoną, aš bandžiau per planšetę prisijungti prie Facebooką. Aha. Neleido. Ir ten, ble, atsiūsim į numerį jūsų e-mailą, e-mailas senas kažkoks, aš tada sėdžiu ir gavau per Facebooką man prisijungti, per planšetę užtruko kiek minučių, kol gavau ten atsiuntimą. Tai jie va buvo nuo tada pasikeitus, tai mobiliakas, seni. Galvoju, nakus už to, ble, viską pasikeitė. Jo, bet aš lygiai tas vas, aš į Facebooką, pažiūrėjau, galiu prisijungti tik tai per telefoną. Jo. Nes reikia per telefono numerio. Per kompiuterį kažkada naudojasi ir atjungia mano Facebooką ir nuo tada negaliu prisijungti. O per mano prisijungia, kas nori, bet namiečiai. Nes tu nepasidarysi. Ne, jau seniai viskas yra pakeista padaryti. Stonkus yra pasidaręs, you win a prize of $10,000, just click this link. Ir jisai, žinai, jisai spaudinėja. Sikrito. Jisai, žinai, kas spaudinėja tuos linkus, kur aš su telefu yra 8-3 tūkstančiai sąskaitai ir Lamborghini. Per. Aš spaudžiu linkus ant savo, kur aš Lamborghini vairuoju, kur Stonkus keršiai ir nusipirko 3 Lamborghinius, tai aš antų paspaudžiu. Galvoju, kaip straipsiu. Arba kur skirybos su žmona, tas irgi yra skemas. Nu, tai va. Stonkus atkeršėjo savo buvusį, nusipirkdamas Lamborghini. Taip, bet apie tą ir šneku. Kad man nupirko, bet aš... Jo. Sakiau, galėjo pirmą teisės man nupirkti. Aš dar negaliu vairuoti to lambo. Kai turi to lambo, bliam. Man, pavyzdžiui, įdomu, jo, aš turiu 8-3 štukas. Visuose skemas aš turiu vienodą sumą. 8-3 štukas. Ir jau Lamborghini perk. Jo. Aš nepirkčiau Lamborghini, jeigu turėčiau 8-3 štukas. Tik. Tai, Oršauskas perka. Yeah. Ar Oršauskas perka, kai 12 štukų. Skolos. Net. Skolos 12. Net. Jis turi tik 12 skolos, Gerai, nu ką, žaidimas. Pas mus Dovilė buvo viso reikalo organizatorė. Prodiuserė šito tai, grajaus. Suprodusavo, tai netoli mes jau esam jau... Gali būt, kad biški pasisėmėm idėją iš draugų serialą. Šešiesi esam. Jo, nes nu, vis tiek darom tokį, kadangi Friends Reunion buvo prieš porą mėnesių ir nieko nešnekėjom išnekėti apie ne, tai. Ne, mes pamiršom pašnekėti. Ir mes pamiršom, nors visi žiūrėjom ir visi mūsų žiūrovai žiūrėjo, bet nieks nepašnekėjo. Tai galvojom paskutinį va epizodą, padarysim tokį akcentą kaip draugų, kur irgi pas jas buvo tas žaidimas. Pakelkit biškį. Kur jie irgi turėjo klausimus. Vyra rūžavi bus moterim apie mus. Aha. O mėlyni bus jum... Apie mus. Viską supratom. Ir apie moterim. Tai mes rūžavus raukėm. Rūžavi klausimai mums, mėlyni klausimai moterims. Taip? Jo, jo. Tai temos yra keturios. Baimės, seksas, pramogos ir gyvenimas. Santykiai. Santykiai. Baimės. Jo, su skaitimu tavo labai prastai. jau prastai. Nu jo, vėl prastai. Kai susipažinom, buvo pagerėję, dabar vėl suprastėjo laikų bėgant. Suprastėjo laikų bėgant skaitim. Gali skaitimu suprastėti? Nežinau, reiks rolkai digi klasės padovanot narys. Literatūras, jo. Na gerai. Iš ko žaidžiam dabar klausimą? Iš ko? Jie žaidė iš būto. Kad apsikeis būtais. O kitas, ne. Ne, ne. Tai jie, jeigu vyrai laimė, jeigu vyrai laimė, jie įsikrausto pas mergas. Jo, o jeigu moteris laimė, jie turi gaidžio ir antis. Jo, jo atsikratyti. O kas gerai. Turit gaidžio? Aš gaidžio neatsisakyti. Būto geriau atsisakys, bet aš be gaidžio negyvensiu. Tikrai. Gerai. Galit pas mus šiaip įsikraustyti mūsų būtą, kas norit? Ne, noriu. O, galim pralošti savo bet būtą. Bet su sąlyga, kas įsikrausto, tas turi remontą padaryti. Ja. Okei, okay, tai iš ko? Tai iš ko žaidžiam? Aš tai siūliu, kad pralaimėję pasidaro tatuškės loserį. Ne, gal drugelį ar širdutę, nes ir mums dar turi tikti. Bet arba pasirinkimui drugelis. Aš turi širdutės tatuoti jau čia. Ne? Rolka neturi širdutės.
A, to ir vardą išstrinsiu tavo dar. Nes ne taip užsirašiau, vis tiek jaučiu. Jo. Į rūtą. Pieva parašyti. Ir pieva. Pieną. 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 Tai iš ko? Gerai, ko ispanas norit iš mūsų vyrų? Meilės ir dėmesio. Ne. Apkabin, kad kiekvieną dieną bent po valandą liesimės, ane? Jeigu jūs pralaimit, mums porankinuką nupirkat. Porankinuką? Po rankinuką. Plečiai, mes labai... įsirenkam. Ne, nepradėkit. Kokie no. rankinukai? Tai gerai. jeigu mes laimim, tada nupirkat po mašiną. Nu ne, tai nu, rankinuko kaina. Tai, tiek pat kainuoja. 10 štukų ir 10 štukų. Koks rankinukų? Jeigu moteris prasims. Kokas tai man rodo, jie kainuoja 10 štukų. Aš turiu, žiūrėk, dėl to pat ir nenusipirka, žinai. Aš turiu idėją. Jeigu moteris pralašė, sutvarko moteris man santechniką, Jeigu vyrai pralašė, aistį santechniką sutvarko. Mes susimetam ir stvarkam jos namus. Gerai, jeigu, jeigu laimė mergos, aš galiu vienus iš jūsų namus sutvarkyti. Ai, kurių toks turim dabar jau. Ne, gal dabar iš kokio nors reikėjo. Jau būsim išvažiavę, Mes buvom smagiai labai kažką padagavoję. Pavyzdžiui, jeigu mums reikėtų pabūti moterų kailyje, o joms vyrų kailyje, kažkokia prasme. Jeigu jūs pralaimit... Su suknelė, pavyzdžiui, savaitę. Ne, nusidepikuot, pavyzdžiui, tą kūną su vašku. Wow. Ne, žinau. Ledė, aš tai galėčiau. Žinau, tie, kurie laimi, gauna išvyką trysę... Į užsienį savaitgalį įmonės ir kitą sąskaitą. Pusę negali pisproto. Į įmonę sąskaitą. Jo. Į įmonę sąskaitą. Da. Taip, tinka. Bet kas, o renka kas, kur važiuos? Ne, jos pačios. Gerai, jeigu man tinka. O jeigu, tada mes, ne? Jo, tada mes renkam. Kokią šalį? Nu, Europą. Europos sąjungai dar. Trys dienos ir nekinės Savaitgalis? Davai. Gerai, trys dienos. Palaukit, žiūrėkit, o sutariam, palaukit. Galiausias dalykas. Labai atsiprašau, galim sutart jau šį savaitgalį, kad išvarot jūs, aš galiu apmokėti. Aš su mielu noru švaryčiau. Man be problemų, aš galiu padengti. Bet mes net nebus namuose, tai ką tu čia kvies? Tai jo, norėjau sakyti gal... Ne, nebūtinai šį savaitgalį, gali būti rūdienį, gali būti šiais metais. Šiais metais. 21 įmonės... Mes prasūksim pramokyšus, kad iš įmonės, nes čia yra įmonės, įmonės reikalauti. Ne, nu čia yra komandiruoti. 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 Darbo. Gal net ir dienpinigį išrašyti. Duosim kortelę įmonės karošę. Gerai, dienpinigį jau žiūriu, čia man pasidarė. Nu, mergos. Šit! Bakūra! Kur varytumėm? Mes laimėsim. Į Čekiją. Mes į Čekiją. Ar padarom šūkius? Europoje, Europoje. Kokia? Gerai, į Ukrainą. Į Ukrainą varo. Į Ukrainą! Į Odesą! Nu tai. Viskas. Pažiūrėti, klubelį. Mes Mykonos. Gerai, į Graikiją. Gerai, pradedam. O Mykonas, duosiu aš jums Mykonas, blėt hatą, 10 eurų Mykonose kainuoja. Mes važiuojame kažkas. Nebijok, mes rasim brangesnį. Gerai. Vėlą. Į pizdą varysim iš viso. Kaip skaičiuojam rezultatą? Taip. Kaip? Vienas atsakymas, vienas taškas teisingai. O mes iš Jo, gerai. Gerai. Tai kas pradeda? Merginos. Shit got real. Tu atsakymu, shit got real, jo. Tai sakykit, mes, aš galiu skaityti visus. Gerai. Ką renkatės, kokią temą? Nu, mergai. Baimė, santykiai, pramogas, gyvenimas. Visas trys. Visos vienodas. Yeah. Visos. Nu, ko nori pradėt, kad gal kažkaip jums. Santykių. Santykių. Santykių mes santykių. Aš turiu rožinį. Čia mes geriausiai išmanom. Aš rožinį skaitau joms. O kodėl į mane rodė pirštu? Nes tu viena iš moterų. 38 podcast'e Mantas Katleris vieną kartą kartą seksą... Mantas K, dvitaškis. Gerai. Vieną kartą seksą / neištikimybę atleisti galima. Bet jeigu per tą vieną kartą įvyksta tai, man lengviau atleisti 5 pasipisimus nei vieną tai. Kas yra tai? Nu čia aistė geriausiai. Dar kartą perskaitiek. Bleš, atsimenu šitą. Aš ne. Gerai, mano citata. Vieną kartą seksą / neištikimybę atleisti galima, bet jeigu per tą vieną kartą įvyksta tai, man lengviau atleisti 5 pasipisimus nei vieną tai. Piršlybos. Neškumas. Garsiai nesakyti. Blaudžiobas. Ne, tai visi mums reikia susitart. O pasipisimas ir blaudžiobas nėra tam pačiam stalčiai? Kas? Pasipisimas ir blaudžiobas nėra tam pačiam stalčiai? Yra. Gali būti. Yra. Ar ne? Yra. Aš nemanau, kad čia susijęs su šitais dalykais. Čia bus visiškai iš kitos. Čia bus kažkas juokingo, nes Katleris. O tu bent jau atsimeni, ką sakei? Man reikia bilet pasakyti. Aš atsimenu. Gerai. Dovilė, jeigu ką tai yra atsakymus, ne? Tai yra blogiau už 5 pasipisimus, ane? Ja. Kas tai gali būti?
Aš gali būti, kad žinau. Nesutvarkyti namai. Ne, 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 jam pohoj tai. Gerai, panas. Reik kažkokį laiką. O laikas yra, aš mėnesį negalvoju, reikėtų mėnesį. Gerai, mėnes. Gerai. Ne, sen, žiūrėk, mes turinį kūrėm. Tai gerai, ne, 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 kūrinį turim. Kūrinį. Ne, bet žiūrėkit, mes galim garsiai tartis, kol nemok, nepasakom, kad šiuojama sakyti. Jos... Tame ir yra žaidimo esmė. Mes tik nereaguokim niekam. Aš daugoks nežinau, neįmas į pasimatymą. Ne, ne, čia visiškai. Podcastą negalima atsisakyti. Turi būti labai random dalykas jau čia. Duokit. Gerai, turėkit. Nu, ką tai čia serga už mergas? Negalima, tu buvo tokiai šališkai. Davilė, tu šiaip su mum varytum, tai tu už mus ir... Bet jeigu per tą vieną kartą įvyksta tai, man liūkiuosi pagis, bet ne vieną. Labai geras, labai geras klausimas. Va čia grinai kaip draugų, jeigu, kur nėra iš kart, aišku, žinai, tipo, ant veikų, draugų seriai. Jeigu baigia, apskritai, jeigu tu baigi... Gali būti. Taip, pasistai nevyksta. Gali baigi. Jeigu tu baigi. Ne? Bandom, bandom. Jeigu, jo, kad baigia orgazmas. Jeigu tu baigi. Jeigu jis nebaigia, taip. Galutinį, fiksuojam, fiksuojam. Užfiksavom. Manau, kad... Gerai. Nu, dar pagalvokit, kas šiandien gali būti. Dar sako pagalvoti. Jo. Bet tai gali būti. Taigi daug turim tų kortelių, spėsit tavo atsakyti. Oi. Jeigu man patinka, tai... Tai iš kad patiks. Reik galutinio orgazmas, nu. Okay. Ne? Nu. Koks teisingas atsakymas? Pala, pala, jau fiksavot ar ne? Nežinau, tikrai... Tai jūsų galutinis atsakymas. Yra. Koks mergos? Nors gali būti ir blowjobas. Jeigu tu kitam. Nu, bet čia tai blowjobas. Gali būti blowjobas. Gali būti blowjobas. Maža komedija, kaip mano. Jie bando suklaidinti. Nu, neišeis, tai neišeis. Aš jau jaučiu, kad... Neišvyksit, tai graikiai neišvyksit, tai neišvyksit. Irgi variantas. Gali būti. Irgi variantas. Jeigu palaižo dzindzą. Tau? Galutinis šiai atsakymas ar ne? Nemanau. Palauk dar. Nemanau, kad aš taip būtų. Užduodą laukia reakcijos, dar ne. Aš šiame pabandau. Aš žinok orgazmas. Tikrai, ne. Gerai, gal ir reikia laiką. Aš irgi laiką. Laiką įvesti. Dvi minutės gali. Jeigu pastosi aistą, bus blogiau negu penki pasipisimai. Jeigu pastosi, aš sakau. Jeigu atsistos. Atsistos, jo. Jeigu žvengsi, tai ir... Jo, tikrai gal, jeigu atsistoja vyrui. Ne, tai... ne, čia jau apie... Gerai. Ką sakom, blowjobas ar orgazmas? Orgazmas, aš tai už... Ne, bet... Blowjobas. Nu gerai, tu geriau žinai, ką. Aš rečiau... nežinau, aš net... Aš manau, reikia tiesiog rinktis, kas rečiau pas jūs įvyks. Aš uždara knygas. Visiškai. Vis kortus, va taip. Nes jam orgazmas... Pat ne, neatsimenu, žinys. Man orgazmas labai svarbu. Gerai. Sen. Sakom, blowjobas. Blowjobas, ne? Galutinis atsakymas. Taip. Kad jeigu žvengs iš bairių, to bičio. A, jeigu pastoji, na, tai taip. Kaip logiška. Aiški. O aš kiek atsimenu, kad buvo pats baisiausias dalykas yra, jeigu pasako myliu. Tam kitam. Baisiau negu su... penki pasipisimai? Jo, jo, jo. Čia buvo istorija, kur sandėlis juodočių pasimylėjo ir jau sako, jog pasipistų. Negu vieną kartą pastotų. Tadam. Okay. Tai reik žiūrėti turinį, blėt. Reik žiūrėti turinį. Palauk, pažiūrėsim, kaip jūs žiūrėjot mūsų turinį. Aš tai vieną pastotų nematys. Ne, vienas pirmą žiūrėjo. Aš stipriai nepagalvojau apie... Aš irgi taip, nu, Max stipriai. Bet čia, gerai. Okay. Gerai. Jo, okay. Mums, mums. Nulis, okay. Nulis. Baimės, santykiai, pramogos ar gyvenimas. Oi, blėt. Vis... Baimės, imam. Jų baimės. Baimės. Tikrai žinosim, aš žinau gelmės. Gerai. Baimės, kad nebūčiau viena. Šitą. Kad nebūčiau viena visą gyvenimą. Gerai. Kuriai merginai nuėjus į soliariumą ir nežinant, kaip naudotis, buvo taip gėda paklausti, kad tiesiog išėjo nepanaudoju. Tikrai, kad gelminė. Aš manyčiau gelminė. O čia yra gelminės temo. Žiūrėk, aistą tikrai žino, kaip soliariumas. Jo, nuėjus paklaustų, nebūtų. Taip, Jeva, tai garantuoju, seniai Jeva atsimtų pinigus. Aistė mačius draugų tą seriją, kur Rosas šešis kartus nemokėjo naudotis, tai jinai mokėtų. Ten buvo purškiamas. Ten visai kas kita. Gerai, bet nu, čia yra visiškai gelminė, kur... Ne, aš labai gerai. O gali būti Jeva, žiūrėk, gali čia būti Jeva. Jeva atsimtų pinigus. Jeigu jį nepaneiktų, jo, jinai nueitų babkis atgal, blėt, nesatikti. Ir dar story padarysiu, taip. Ne, ne, čia yra 100% gelminės. Čia yra visiškai gelminės tema. Jo, jo, jo. 100% procentų. Nu, aš bent jau taip. Užėjo, išsigando. Užėjo, išsigando.
nenori nieko apkrauti ir išėjo. Ir dar padėkoja ir pasakė, ačiū, labai patiko, gerai pasideginau. Dar pasidaužiau žandus, kad raudonai išeičiau, biškin nuodėkiu. Man atrodo, gelminė su salerim daro taip, kaip aš su tuliku naujuosi namuose, ja. Svečia. Taip, kur pasis tulikas? Antram aukšte ten kairė duris nueini, pradarai ten vaiko kambarys. Let ir stovi. Gerai, ja. Kiek aš laiko maždaug šykčiau? Šykčiau, nu, 7 minutės. Gerai, ir sėdi antram aukšte, tipo, lauki. Gerai, tipo, viskas, jau galvos, kad aš tikrai pamižau, ten kažką padariau, nueini. Ir toks, žinai, kur rankas visada, ką tik nusiplovi rankas. Gelminė jaučiu tokį irgi, išėję, ne? Yra buvę. Išėję, tipo, ir, kaip gerai pasideginau. Jo. Na ir kaitras lempas jūsų. Jo, pasikeitėt lempas, ar ne? Pasikeitėt lempas, jo. Fiksuojam, Gelminė. Fiksuojam, Gelminė. Gelminė, sako. Yes! Rimta? Yeah! Gerai apgavom. Blet. Labai Maltas užtikrintai pasakė. Tu esi tai padarius. Esu Marija. Oi, net ne Marija, o Vilniaus gatvėje. O tai kaip tu žiūrėjai, pati buvo, oi, kokia nesąmonė. Užėjau ir nemokėjau naudotis. Ir ką? Nieko pralaukiau. O tu nemokėjai užsidengti šitą, taip, ant savęs. O tai negalėjai pakviesti, taip, ateikit, padėti. Nežinau, man buvo gėna. Nogai esi visi. Fake. Negai, rengsiu. Žodžiu, sveikis. Bet man tai yra tiesa, man galėjo tai būti, bet nebuvo. Taip. Man yra buvę, kai aš ištariau iki galo ir įjungiau. Ir nežinau, kad ten įlėjus. Taip yra buvę, jo. Aš įsivaizduoju iš kitos kabinos, kur tas vaizdas, žinai, kur visas kabinos ir jo našinė. Kur su švininė, ta darbuotoja eina su švininė jau to jo. Žinai, čia smirintoje tą užsidėjusi pas kapandrą. Gal jūs biškį per daug įjungiat, žinai, rodiklytę žemyn, klik. O ką nėra? Tai ką, 0-0? Aš buvau girdėjęs, man atrodo. Bus baigsis 1-0, jau už 16 klausimus. Kurį dabar? Kas gyvenimas? Su pramogom tai biškį persibijau. Aš irgi, nes manau daug ko nežinau. Aš irgi baimėjau. Svėjuosi, pramogas. Jo, davai gyvenimas. Gyvenimas. Paskaitai, Rolandai. Aš tam nepaskaitai jau. Ok. 36 podcastas. Apie kokį žmogų vyrai sako? Jis per daug žino. Jis žino daugiau negu mes. Jis mato 20 įėjimų į priekį. Jis žaidžia šachmatais, o mes kryžiukais, nuliukais. Apie ką mes šitaip šnekėjom? Mm-hmm. Artūras Arlauskas. Bet gali būti Arlauskas. O žiūrėkit, 36 podcastas. Čia, man šiaip nebuvo vilkų ir avių podcastas. Bet čia nėra dar mūsų... Ai, ne, čia buvo pirmas sezonas. Senas. Čia pirmas sezonas jų. Ja. Reikia ir pagal tai atsiminti, vadinasi dar neaktualu buvo. Aš manau, kadangi mes turėjom tik 3 variantus, Mes turėjom tik 3 variantus, reikia mergom duoti 3 variantus. Duokit. Kodėl? Čia, blėt, nu labai toks... Pala. Nes sen mes net neatsiminėjau, aš neatsiminėjau, žinok. Jo, bet ir nereikia mums atsiminti, no, jom reikia atsiminti. Aš nuožiūrėjau, tu nekaišyk pagaliu į savo savaitgalį. Gerai. Savaitgalį Prahoj. Jo. Karlovai Vary. Jo, Karolį Tiltą pasižiūrėjo. Gerai, žinot, kitam, jeigu dar bus trečias, dar toks... Ne, viskas gerai, ir iš mūsų bus klausimų, kur nėra. 38 podcastas, pirmas sezonas. Ir jie... Čia buvo... 36. Į pabaigą, ne jau? Jo. Gerai, tai... Jau dar mes nebuvom pažįstami. Dar nedraugavom, dar ne vieni. Tikrai jie aptarinėjo kažkokį įvykį ir kažkokį žmogų, kuris kažką padarė. Bet jis faktas, kad jis nežaidžia šachmatais. Ne, čia tik tai... Gasparov. Queen's Gambit. Man tai, o čia moteris? Gambitas. No, taip ir nežaidim. Jūs tarpusavį tarkitės. Ja. Nemanau, čia būtų jie. Kokį moteris šachmatys moku lošti? Gal ne, čia šachmatai buvo perkelėjo, ne prasme. Negalėtų būti koks Skirmantas Malinauskas. Aš apie jį pagalvojau. Nes aš manau, kad čia jau ale koks konkurentas. Irgi. Bet man atrodo, jie nešneka niekad apie Malinauską. Tapinus gal labiau. Tapinus. Nežinau kodėl, bet aš tai manau, kad čia moteris. Nežinau kodėl. Apie kokį žmogų vyrai sakė. Jėva viskas su jėjo asociacijos. Jėva galvoja, Jėva, tu ne taip galvoja. Jau kurvus čia. Visą pasaulį. Gerai, ačiū už šitą
pala. Dar geriau, dar daugiau variantas yra. Kažkas grįžta. Bet dabar turbūt suprantat, kad net ne iš Lietuvos. Ai, bet visus pakestus žiūri. Nu ne, žinokiu. Taip, jau nebespėjai. Žodžiu, nei vieno iš Lietuvos neimam variantų. Yra iš pasaulinio lygio. Pala, buvo gal koks skandalas praeitais metais. Tai ir buvo kažkas. Link vasaros. Trumpas koks. Jo, Trumpas už mus protingesnis, tikrai. Eina, įėjimus 20 įėjimus. Šūlinas. Šaškim žaidžiu. Ką žinau, jie dažnai apie Rusiją šneka. Ar kas nors apie koroną buvo išpranašavęs, tipo? Aš buvau išpranašavęs, bet čia buvo 9 podcast. Jo, jo. Jo. Rudenį dar, kai dar antrą mėnesį darėm, jo. Bet man atrodo, kai jie filmavo, dar... Dar nebuvo koronas. Dar... Jo. Taip labai įdomu, kad ir žmonės gali... Jo. Tie, kur dabar žiūri, žinau, aš žinau, neseniai žiūrėjau prieš savaitę. Jūs atsisiųskite programėlę, proto, to ir žaiskite kartu su mumis pirmus du etapus. Aš žinau, man galvoju Putinas. Nu, pizdu. Nes dažnai aš neka apie Putiną. Gerai, paskutinis jūsų čia atsakymas Putinas. Taip? Nu, arba Nostradamas. Jo, apie Nostradamą. Tai garantuojai daugiau procentų. Žodis Nostradamas per 8 podcastų nikart nebuvo paminėtas. Nes galima. Gal čia pažiūrėkis dabar. Jau, bet čia 38 aš pagalvojau apie Navalną, žinai, Putiną, tuos susidalykus, bet čia per vėlai buvo. Nebuvo. Jo, čia per anksti tiksliau. Koks buvo skandalas pernai? Nu, tai Trumpas buvo. O gal apie Bareikį? Bareikį. Ai, ne, bet apie pasaulį. Ta pavardė tikrai dar. Mes tikrai negalvojam. Gerai. Šachmatai. Nu, tai mergi tokį variantą, sakom. Taip jis du, nu, tai varom tą Putiną. Nu, ar Trumpą, ne? Ne, Trumpas durnis yra. Nu, tai jo, bet aš nemanau, kad jie čia nuožiūrė kažkam komplimentą. Biden, rinkimai buvo. Ne. Nu, numer. Gerai. Davai, panelės. Tabunie. Putina. Gerai, tai renkamės. Let's do Putinas. Ne. Galimybė? Aš galiu pasakyti apie Eloną Muską. Nes buvo man antra raketos skrydis ar kažkas. Jo, Yeah. Aš galvoju, aš žinot, šiaip pats neprisiminiau, bet aš iš kart pagalvojau, kad apie rokelį. Jo, nes rokas vis tiek kaip styga, žinai. Vienas tikrai, reikėjo tema rokelis. Nes tikrai mes esam kalbėjai daug apie ir jūs esate. Jo. Okay. Bet rokelis žiūri, klauso dabar mūsų šito, vat, kai mes filmuojam ir galvojam, blėt, kokie jūs nenaširdis vieni prieš kitus. Na. Kai būnat prie manęs, trys bernai arba trys bakūrai, jo kitaip šnekat. Su apie savo... Nu, jūs tikrai ne nuoširdus, mes nuoširdus. Oi, gerai, Nostradamus. Gerai, jūs tai lėmė rankėtą varykį. Čia sunkus, blema, čia labai. Sunkus. Ima pramogus. Pramogus, davai. Pramogus. Šitas, ne? Ne. Mėlinim. Aš skaitau. Ai, gerai. Šitą atsakyti. 21 mūsų podcastas. Aistė sako, anksčiau nekreipdavau į tai dėmesio ir galvodavau, pinigų švaistimas neverta, bet iš tikrųjų čia labai didelis malonumas. Kas? Gali būti sekšopo... Masažas, aš manau, žinau. Aš atsimenu. Prie ko čia atsimenu, lemba, aš ne... Aš ir ne. Jinai iki dabar ne, nėra buvus masažinį. Esu. Aš ją nusivežiu. Bet tavęs. Pirmą mėnesį. Ir su laiminga pabaiga. Čia mėta pėdus, netikėk. Gerai, man skamba galėtų būti masažas. Pinigų. Nu ne masažas, blėt, sen. Nebent jos masažą reklamavo. Ne, jinai gimė, nu sakau, per 5 metus nėra masažo. Gerai, tai drabužiai. Ne, jos kartą reklamavo. 21 podcastas. Jūs reklamavote kažką, ne? Žinau. Kiek yra čia jūsų podcastų dabar? 33. Tai prieš 2 mėnesius kažkur. Anksčiau, o negali būti apie Mišeliną? Gali būti. Apie Mišelino restoranus. Gali būti. Apie maistą. Nes jinai kitaip atsilėpė. Jei tai vis buvo. Aš ten pusvalandį šnekėjau, rentinau apie tave. Ir... O negali būti, kad anksčiau galvoja, kad jo čia, o žiauriai jai patiko, tai vis skanu buvo, jo. Žiūrėk, gali būti kažkokia kelionė. Bet gali būti, kad jos reklamavo kažką, tai tada bet kas gali būti. Manau, kad nereklamavo. Ne, manau, kad per reklamą buvo. Net. Ne, aš manau, kad bus Mišelino tas. Gerai, labai tu taikliai šaudai. Pirmą atspėjai, tai dar ir antrą. Tai gerai. Gerai. Prieš 2 mėnesius, kas tokiai mums vyko. Gali būti kelionės. Ant vakarienę, ant prabangios. Jo. Ant Mišelino restorano. Sakom, fiksuojam. Davai, fiksuojam. Lengvas klausimas. Lengviau atsitikti. Nes mūsų podcast
podcastų mažiau buvo, mes tai nežinom, kada buvo. O pas jūs blėtis tą podcastą. Jūs ar taip nežiūrit, tai koks skirtumas. Tai jūs irgi. Ir mes nežiūrim. Aš logiškai reikia galvoti. Žiūrim, žiūriu. Aš žiūriu. Važiuojam. Mums Elonas Muskas. Važiuojam. Blėt, kaip gerai, ką? Maldėts, maldėts. Važiuojam, 1-0. Baimėsime. Ką jums norės? Vis tiek visas paimsime. Na, skirtumas. Pramas. Gerai. Gerai. Gerai, kiam šeštas mūsų podcast? Kas pasakė iš vyrų? Tai va, trys variantai tik bus. Taip. Apie apsauginius. Blaivam tarp girtų būti, aš ten visus išdaužyti norėčiau. Viskas. Va, paskaityk. Šitą. Žiūrėk, mes trysę pasakysim ir sakykit, kurio čia galėtų būti žodžiai. Tikrai ne tavo. Apie apsauginius blaiviam tarp girtų būti, aš ten visus išdaužyti norėčiau. Ai, aš apsimenu, mes kalbėjom iš apsauginių pusės, kai apsauginis blaivas jo. Ir tipo, aš jeigu būčiau apsauginis, visus išdaužyčiau tenai, kuris iš mūsų jo, blaiviam tarp girtų būti, aš ten visus išdaužyti labai norėčiau. Labai geras. Gal o Rolas negalėtų tai pasakyti? Ne, mes toks nedaužytojas. Ne vienas, mes visi loveriai, o ne fighteriai. Manau, Mantas, tai vat, aš tai ir stonka. Nes jis toks visada, toks šaudo. Visus daugybės. Kandleriai? Jo, visus tokius juokelių šaudo. Bet ir tu, nes tu agresyvus. Jo, aš tai už aš tai niekada ne, nesakyčiau. Kodėl jis agresyvus? Jis agresyviausias iš visų. Šilčiausias. Empatiškiausias. Dėl manto, man dabar visi kurieriai mojoja. Dipidyvą sutikau mašinai. Pasustojo, papipeno, pamojavo. Man važiavau su Bolt Foodas, bičiukas nusėmė. Labai Jans, man yra stonkus ir pakartys. Aš jau stonku. Aš sakau Rolls. Aš sakau tu. 100%. Aš sakau Rolls. 100%. 100%. Aš irgi sakau. Čia Rolls, sakinys. Sakau Rolls. Sakai Rolls? Nu gerai, aš galvoju, kad jis pasakė, nes jis visada tokias nesąmonės sako, bet jo. Kad išdaužyčiau. Nes man čia tokia nu, logiška mintis. Nes galėtum. Stonkus sakė. Kad jo sunku man turbūt žmogui. Nes Rolls visada taip užjaučia visus, labai supranta. Jo, aš tai sakyčiau pydarai, blėt. Dar jam parado reikia. Jūsų atsakymas, nu davai, Rolandas. Nu sakykit, kad čia ne jo žodis. Sakęs gyvenime. Kažkaip. Nu bet varykit, davai, gal. Na, aš nenoriu. Gal, tai labai geras. Tik smėlio laikas. Gerai, aš prisiemu kaltę, jeigu neteisingas. Nu davai. Rolandas. Tuk, tuk, širdutė, tuk, tuk. Rolandas. Aš visą laik toks nesąmonės. Visą laik toks nesąmonės. Aš tai sakyčiau čia pat. Mes mūsų savaitgalį jums krenta. Aš sakyčiau... Čekija, mes atvažiuojame. Čekija, čia Republic, mi prichodė. Čekija, Republic, ja. Sen, jeigu dar Čekija bus Europos... Atsigriepsime, kas gerbos. Žiūrėk. Per žodžių grandinėlę atsigriepsim. Žiūrėkit, aš manau, kad čia buvo labai toks pakišimas, žinai, su daužyčių apsauginį. Mane bandė čia pakišti Dovilę. Tokį, kaip, nu, kad, ai, čia labai aišku, labai lengva, bet... Šiaip labai gerai sugalvoju, tokie mėtantis pėdas klausimą. Labai mėtantis. Šiaip sąžinė, gerai. Jeigu nebūtum pasiūlęs Mišeliną, aš nebūčiau prisiminęs no. Mišeliną, žinau. Čia mantelis man labės. Gerai, imam. Mes skaitam dabar. Gerai, jeigu bus dar kažkai nesąmonė, kas pasakė, tai tikriausiai šitas žmogus. Visos frazės mano buvo. Ką imam, vyručiai? Santykis. O, santykis 600% atsakysim. Prašom. Oi, gerai. Kokiu būdu gelminę paliko? Kokiu šudiniausiu būdu gelminę paliko bernas? Per SMS. Per SMS eik šikt parašė. A ne? Jo. Per SMS eik šikt. Jie rašė. Nes aš kaip dar galima? Nepasakys. Jo. Galima per giminę pasakyti mamai. Galima per tėvus. Per draugą. Per tėvus. Ne, parašė eik šikt. A ne? SMS'as. Final mūsų answer? Nu, paklausykit manęs. Tu kol kas baldai. Stonks kol kas. Gerai. Gerai, fiksuojam. Eik šik. Bet tu matei tą podcastą? Ką? Ne, aš visus jau sakau. Labai girdėjau, kai mes rašėm. Bet tu iš kur tu žinai? Tiesiog žinau, kad čia gali būti nu, blogiausia, kas gali būti. Mergom čia yra blogiausia. Man nebūtų blogiausia, man būtų geriausia. Ačiū Dievui, reikia man būtų geriausia. Nes žinai, mes esam kaip tik kalbėję, tipo, įsiskirsiu pana ir jos dar pakvečiu sustikti. Išsiaiškinti, čia kaip mes sakėm, exit interview, kai atleidži iš darbo ir dar, nu, pasaky, kas mūsų įmonė. Jo. Ką patobulintum, jo. Va čia yra chujaviausia. O įsiskir per žinutę. SMS'as. Gerai, 2-0. Labai gerai, labai gerai. 2-0. Nu. Arba kaip čekai su pisu Olandus.
Tai baimės, imam dar neimėm. Davai. Gal čia mum geriau pasiseks. Žia, jų veideliai persikreipė. Pasiseks. Kur filmuotas buvo paskutinis Halloween'o epizodas? Ten buvo kažkokia dvare. Va. Ne, aš tikrai sakiau to 10 kartų pavadinimą. Tas kažkokia. Aš neatsimenu pavadinimo. Aš sakiau, mes važiavom, pasakiau, kur važiuoja. Bet kažkur pro jų barką važiavom. Žiūrėk, dar kartą įrodo, kai tu žini iš namų ir penktą kartą klausti, o tai kur tu varai? Aš to sakiau 10 kartų sakiau. Aš neatsimenu. Yra užfiksuota. Taip. Dvare. O dabar galvokit. Visus. Dvare. Gerai, dvare. Kokiam dvare filmavom? Ne? Kur filmuot tas buvo paskutinį Halloween epizodą. Davilė, ir ten apleistam žvakydė, ar ten kažkas rielo pavadys. O kur dabar filmuoja? Studijoje. Taip? Taip. Tai neparašytas toks adres. O tai jums reikia... Davilė, žiūrėk, Davilė, ar užskaitai dvare? Apleistam, užkeiktam, kuriame vaidenas. Ne, palauk, pavadinimo reikia. Nereikia. Bent rajono. Neparašyta. Jūs neatsimenat pavadinimą. Aš atsimenu. Jie neatsimenu. Ar atsimeni pavadinimą? Ar tu atsimeni pavadinimą? Net jie atsimenu. Man ir nereikia, aš vairavau. Aš navigaciją buvau susivedęs. Aš sakau, skaitom, nes tai apleistam, kuriam nukrito kuriame vaidenas. Pasakyk, gerai, pasakykit bent rajono, kuriam rajone buvo filmavimas. Tikrai sakė. Kažkaip pro Jurbarką. Kuriam rajone? Pasakykit, jeigu tas dvaras yra tam... Ne, gerai, apskritai. Gerai, tiek žinai, kad apskritai man pasakai. Ar ne, ar per apskritai stovėti? Žinai, ką man tai eiktų šikt. Žinutė tą parašyti. Ok, pizdu, nenoriu šia pykti su jam dvare. Apskritai, pasakykit apskritai. Aš tau kaip pasakysiu apskritai. Žiūrėkit, kiek laiko jie važiavo. Ilgai važiavo. Prie kokio miestelio bent jau, ar miesto buvo? Aš įsivaizduoju kažkur ten link Aukštaitijos. Važiavote apie 2 valandas. Ukmergė kažkas. Pasakykit, prie kokio miesto, kokie miestelė jo buvo bent jau tiek. Tas dvars. Pasakykit bent kažkokią informaciją apie tai. Nu, aš nei man įdomu, kur jūs ten važiavot, nei aš tas klausau. Tai mums nei įdomu jūsų irgi daug dalykų. Čia tame yra žaidimas, kiek jūs mus pažįstat. Taip. Ką pažįstam, kad vieną kartą buvaitum kažkokiam apleistam dvare? Ne, bet žiūrėkit, sąžiningai reikėtų. Tai mes žaidžiam sąžiningai, tai jum nesąžiningai. Jie būtė, tai mes suprantam, kad buvo apleistam dvare, netgi galėjo patikslinti. Taip, apleistas dvaras, mes sakėm, važiuojam tenai, bet žaidimo taisyklės ir sako, kur buvo filmuotas. O tai kur to žaidimas? Matosi, kad vietovardis. Gerai, aš tai sutinku, kad mes nesam vertos taško, jeigu nepasakom, gerai. Bet vietovardį galim pasakyti, tai šaunam belė kokį. Apskritis, žiūrėk, pasakykit apskritis. Aukštaitijui, blėt. Nu, tai nėra apskritis visų pirma. Aš negaliu. Tai Suvalkijai tada. Žiūrėkit. Vilkaviškio rajonas. Va, gali, kažkas vat prie Jurbarko. Nu gerai. Vilkaviškio rajone. Sakot, Jurbarko rajone? Kažkur ten. Raudondvario, kažkas Raudondvaris. Įdomu, įdomu. Jo. Raudondvario buvę gyventai jau skrybelės kelią. Tai yra didžiausia, gražiausia Lietuvos mokykla. Taip. Gimnazija. Kauno rajonas. Ne, bet ilgokai važiavo kaip iki Kauno rajono. Ne, man atrodo, apledėja buvo. Apledėja. Labai auksinis rado apledėja. Spalėtų 20 metų. Pasidengi su vasarinė padangą darolką važiavo. Okay. Aš taip pat už Raudondvarį. Nu gerai, Raudondvarį, kažkur ten. Gerai, žinot, kas yra apskritis moteris? Aš žinau. Yra gal 9 metų. Žiūrėk, tu esi pyksta. Aš tau pasakiau. Gerai, man. Manęs, žiūrėk. Gėdink prie žmonių, gali negėdink prie žmonių manęs. Gerai. Fiksuojam Raudondvarį. Aš tai pasakys, kiek nuo Raudondvarį. Raudondvaris Klaipėdos apskritis. Gelminio stiprioje pusėje yra. Vat zaibys. Žiūrėk, Gelminio. Nes visi vis laiką sako, kad Rolka lohas neskaityti nemoka. Vat dabar išsiaiškite. Raudondvaris Kauno apskritis. Gerai, okei. Gerai, pa. Žiūrint, kuris Raudondvaris? Žiūrėk, nuo Raudondvario iki to dvaro yra 36 km. Oi, tikrai. Gerai, užskaitą. Laimėjom. Tai yra Belvedere dvaras. Tikrai girdėt, Belvedere dvaras. Niekada negirdėjau gyvenimą. Ir Vilkijai tas dvaras yra prie pat Vilkijos. Už Vilkiją. Gerai. 2-1. Čia tokį pritempiam. Jau tokį pritempiam. Daugiau Davilė nebandai patikauti. Taip jūs nusileidžiat. Ne, nuo Raudondvario viskas gerai. Bet per daug mes nusileidžiam. Pasvalės. Kaip tas vienas taškelis nubrauks mūsų savaitgalį čekį. Gyvenimą. Gyvenimas.
Seksualiausias vyro bruožas Jėvai. Nu, blėt, rolai, tu jau čia. Bruožas? Seksualiausias vyro bruožas Jėvai. Neįsivestuojus. Blėt, čia bus koks specific, weirdly specific. Jo. Kaip, blėt, spenelė. Ir dar toks garantuoja, kur aš tikrai neturiu. Jo. 100%. Gali būti auskarai spenelėje? Ne. Humoro. Dėl jos išsivėriau aš. Bet ne humoro jausmas. Ne. Nepatinka. Kitaip, kitoks pasitikas. Jo, nes sakėm, bus koks nors. Manis Jėvai nemėgsta. Net manis nemėgsta. Iššokusios venos kokios. O čia gerai, bet fizinis ar nebūtinai fizinis? Nebūtinai. Jeva, tu atsimeni ar ne? Būdo bruožas. Mes visus atsimenam. Fizinis. Būdo bruožas. Žiūrėk, mes jau padėjom su Belvedere dvaru. Tai kodėl toks seksualiausias dalykas Jeva. Kodėl mes turim jums? Vyro. Kurio vietoje? Šau nakui, du nulis. Kodėl mes turim? Duota taška. Tai yra fizinė savybė ar būdo savybė? Tiesiog seksualiausias dalykas. Nulis, prašau, išbraukite. Matai, kokioje apskriti? Kokioje apskriti? Nu, tikrai ne raudondvario apskriti, nes nėra raudondvario apskriti. Gerai, pasakysiu, fizinis. Gerai, viskas, ačiū. Gerai, dabar galim. O tu tai va dėkoji, o man kad taško gauti. Tu koks esi? Gerai. O. Kas yra? Rankos, kojas ir šitą. Rankos, jo, tai... Bet bruožas, blėt, bruožas. Tipo raumeningos kojas. Ne, šypsena. Aš galvoju, raumeningos kojas. Nu, tai gerai, šypsena yra fizinis dalykas. Ne. Bruožas, tai būtų dalis, tarkim, seksualiausia. Aš kokia išskirtinė dalis. Bet tu nepamiršk, seniai, kad moteris klausimą uždavinėja, tai čia. Bus arba dimplsai, jo, arba dobutės krostas, arba šypsena. Ne, čia ne fizinis dalykas, dar kitas dalykas. Eik, tai nėra koks buvo klausimas? Tai nėra fiziologinis dalykas. Bet tai nėra susijęs su kūno dalimis. Gerai, kad rūpinasi. Man seksualiausias vyro bruožas. Kas su vaikais bus? Seksualiausias vyro bruožas. Dalykas, ką vyras daro. Nu, bet ką. Nu? Su vaikais gerai moka elgtis. Arba su šunim. Su gyvūnais arba ne, su vaikais, kad moka. Bet žiūrėk, moterim... Jevai, 100%. Nu, ne 100%. Bet o humoro jausmas? Prie ko čia? Aš apie tai, ko aš neturiu, žinai? Man atrodo, jie yra sakys, kad... Sklandus skaitimas. Kad mokėtų paskaityti. Raiškų skaitimą. Mokėtų skaityti. Seksualiausias yra šiteklamavimas. Padėjimas, bet kai mes ką nors padės, irgi padės. Padėjimas, tai nepasakysim šito, tai nedegina. Aš turiu tą bruožą. Gal. Ne, supratau. Seksualiausias vyro bruožas, lemba, žinau, gali būti humoro jausmas, nes jie va gali taip bus. Dalykas, aš dar kartą sakau. Tai humoro jausmas nėra fiziologinis. Tai įdomai. Humoro jausmas nėra fizinis dalykas. Turi gerą humoro jausmą turėti vyras. Būdas, fiziologinis. Tai kas tada lieka? Geras humoro jausmas. Kokie bruožai moka kalbėti gerai. Geras humoro jausmas moka gerai kalbėti, iškalbingumas. Ne. Aš man atrodo, kažką girdėjau per tą podcastą, kaip su apie rolką, su pažinti šnekėjo ir Pasitikėjimas savim, senė. Pasitikėjimas savim. Gali būti Jėvai patikti. Jo. Tu savim pasitikėjai labai pradžiai. Visada. Labai pasitikėjai. Davai, suojam? Ar nugribausim po to? Ne, nenugribausim. Pala, kas jam buvo, kad jis paėmė ir padarė kažką Kaip ir jie sužavėjo? Kaip tu susipažinai su Jėva? Parašiai žinutę, pala, ne? Parašiau žinutę, paskui paėmėjau, sakiau, tu žemogių ragavai šiais metais, nors pats buvau dar nevalgęs. Sako, ne, nu tai tu aš atvažiuosiu ir atvešiu. Vo. Bet, palauk, kaip ten buvo, kad tu už rankos paėmėjau ją, paskui labai, labai patiko ir sakė, pamačiau iš karto. Visi šlapi sėdi, rankas visų prakaitų. Mata jau rankelę. Visa šlapi esam šiaip, nu? Pasitikėjimas savimi. O gal, jo, bruožas, tai yra bruožas. Jo, tai yra nėra fizinis, tai yra... Ai, negaliu. Iš visko, ką jau sakė, tiktų. Už tave pastojai. Nu, davai, imam šį. Plius tai yra toks, ką merga pasakytų, žinai. Jo. Nu, pasitikėjimas savimi fiksuojam. Ne. Kas? Koks atsakė? Pala, Dovilė, koks atsakė? Dovilė nežino, čia mes... Ai, tu! Kuris parašytas, blėt, yra? Pista, tai kas čia per žaidimą, blėt? Tai dabar jinai, ką nori, tas sugalvoja. Aš dabar perku bilietus mum nakui, viskas, pizda, čia taip pat žaidžiu. Žiūrėkit, podcastas. Gerai, pala, Jeva, tu užrašyk ant lapuko ir jeigu jūs tą patį pasakot... Mes žinom, mes tikrai rašim pasakot. Gerai, pasakyk, gelminė, koks atsakymas? Tai jūs pasako. Gerai. Per podcast.
nuspręsta. Gerai, mergos, žiūrėj, jos dabar galvoja. Koks... Mes negalvojam. Tai gerai, galit vien balsiai. Žiūrėk, palauk. Žiūrėk ir turėsit pasakyti. Palauk, padarom. Ir tu gelminę turėsit. Vien balsiai, 3, 2, 1, vien balsiai. Tai gerai, padiriguokit. Vien balsiai. Gerai, 3, 2, 1. Pukavinė striukė. Nu, aš pasakiau pukinė striukė, bet aš literatūrą. Bruožas yra pukinė striukė. Ble, 2-0 tikrai, o dabar 2-1. Ne, 2-0, toliau. 2-1. 2-1. Gerai, ble, striukė. Bruožas. Bruožas. Ten apie ką jūs šnekat podcastas? Aš suprantu, kaip jūs žiūrit. Seksualiausias vyro bruožas. Blauzdas galvoja. Blauzdas, humoro jausmas. Pukavykas! Užtilkit! Jeva, turi pasakyt! Žiūrėkit, jeigu jūs būtumėt žiūrėję podcast'ą mūsų, jūs žinotumėt atsakymą. Aš jums padėsiu. Man, aš dabar prisiminiu, Aistą sakė šitą. Jis nevadai kaip seksualiausiai vyru. Man grįžus po podcast'ą pasakė šitą. Esi mašinai, vairuoji ir esi su pukavyku. Jo. Jo, yra sakys Jeva šitą. Galit atsisukti podcast'ą. Galim atsukti, tikrai. Ir rašykit lietuvių kalbos žodinę prie bruožų. Pukavyka yra vyro asmenybės bruožas. Čia toks ne fiziologinis. O kaip jis atrodo? O kaip jis atrodo? Jis dažnokis toks seksovas, tipo, aukštas su pukavyku. Aukštas su pukavyku. Du nulis, blečimo procentų. Pamirškit. Raudonvaris Klaipėdos apskrity. Ar jūs suprantat? Dar gerai, šitas kvepia labai. Gerai, grįžom. Palik. Grįžom. Galit palikti ant tau. Grįžom, mano mėgstamiausias produktų linija. Produktų, šiaip, Remė. Partneris mano mėgstamiausias, kuriam su kuri nuostabu yra reklamuoti. Mielai rinktis ir gyvenimo partnerių. Ką mažyti? Pro7 gyvenimo partnerių. Ką? Gali būti, kad aš tikrai paskutinį. Visiems. Ja. Nu, starkit žodį apie mūsų. Tai, akimite, naujų produktų iš Pro7 turim labai daug įdomių. Papasakosim trumpai, nes yra ir konkursas, kurį jie daro, kur galima įvairiai laimėti prizus ir tokie vat, gražus premium dalykėliai. Nes turėjom. Davai. Tai ypatinga naujovė yra elektrinis daugiafunkcinis paviršių ir trinkelių valytuvas video medžiagoje, mes jį matome. Jis yra aktualus visiems tiems, kurie turi savo prieigą, namą, kotedžą, šiaip savo laiptinę mėgstą tvarkyti. Žinai, kur ateina tas pagal sąrašą 34 buto savaitę dabar ir motina turi su škurliu varyti. Tai šitas yra naudojamas plitelėms, tarpams, visokiems į kitokiems bjauriems dalykams nugramdyti, nukaišti ir nuvalyti. Čia vat, jų yra dabar konkursas vykstantis, kur žmonės siunčia, kaip išsivalo su jų produkcija prieš ir po įvairiausi namų apyvokos daiktai ir vat, kreuklės. Nu, pirmiausia, tai nereikėtų tiek apsileisti namuose. Bet žinai, jeigu leidžia vanduo. Arba gal negyvena 2 mėnesius katai. Tai iš tikrųjų, jie turi tokį konkursą, kuriame siunčiant nuotraukas prieš ir po galima laimėti 50 arba 100 eurų vertės čekius apsipirkti Pro7 parduotuvėse. Daugiau informacijos apie patį konkursą galite rasti pro7.lt/konkursas. O žiūrėk, mažysite, čia neutisintėjo, kaip mūsų orkaitė. Taip atrodė, ne? Taip pat turim akinių ir ekranų valiklį, lens cleaner, taip pat jis yra skirtas ir šalmui, ne? Taip, dar nuo savęs noriu pridėti, man amžina problema yra su šalmu. Išvažiavau, sugalvojau vieną vakarą, kadangi dieną per karštą važinėti, išvažiavau vakarą, kai jau sutemo, saulė nusileido, nauja motorolerį, graži ledinė lempa, žinai, išvarys, sakau. Ir pasirinkau tokį ratuką 80 kilo, tai nebuvo kilo, kad nesurinkinėčiau mūsų visų. Ta prasme, ar važiuoji pro ežerą kokį, ar pro mišką, ar laukų tiesiog važiuoji. Surinkau absoliučiai visas musės, kokias ten gyveno tam rajone. Ir kas stoju, kas, nu, nežinau, kas 20 kilų, tiesiog nusivalyti visą. Krauja nuo šalmo. Nes, žinai, tik biškį su pirštu, tokia musytė maža su pirštu, bandai nuvalyti ir
per visą stiklą tada toks. Riebalas. Pastelinas toks, jo. Būtų pravertęs tau šitą. Jo, tai va šitą aš iškart įsidedu, kad nepamiršiu visą. Įsidedu. Tiu-tiu. Nu, ir karatistų pirštinė, su kuriom valant jūs galite išmokti ir karate, ir po to laimėti netgi karate turnyrą. Wax on, wax off. Dvi šluostės dideliems plotams šluostyti. Arba šiaip, pavyzdžiui, šitas yra pats geriausias šluostė, žinai kam, ratlankiams, kai nusiplauni mašiniuką, jo, taip užkiši pirštukus. Jo, užkiši pirštukus, nusivalai, nusiblizgini ir šiaip visur prieina į mašiną. Labai gerai. Ir pro septynį dar matau turi namų kvapų naujų. Labai gražiai atrodo. Bandėm, labai gražiai atrodo ir labai fainas kvapas. Tai vieną čia paliksim, o vieną jūs pasiėmėte. Čia bus mūsų įkurtuvių dovana jums, gerai? Nes naujas įkurtuvės bus realiai. Vėl. Už dviejų mėnesių darysim naujų. Už pusę metų. Žinai, Aiste, žinai, kodėl mums šitą nelaimę įvyko? Nes mes nepadarėm įkurtuvę. Tai. Jo. Va. Šitą procentą nebuvo pjankis. Ir žiūrėk, dabar sutvarko, iškart darom įkurtuvės. Bet tokis žiaurės, kur visa būtų. Ir project X. O tai gal reikia dabar daryti, kad paskui renovacijos. Gal užsiklijuos vamzdis? Na, dabar geriam, kai 8 žmonės. Pamirštaina. Sakai, terasą yra, pro balkoną galėtumėm myšti. Ne, ne, ne. Kiemo žmonės. Ne, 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 varytumėm viską į tą ir žiūrėtumėm, per kiek laiko prisikaups. Žodžiuk, kvapai vadinasi Paradise ir Temptation ir mikrošluostės yra pirštinaitės ir yra šluostinės, kurios irgi tinka stiklui ir įvairiausiams paviršiams. Taip. Nuolaidos kodas vėl tie patys galioja jų internetinėje parduotuvėje pro7.lt ir taip pat vyksta konkursas, kuriame siunčiant priešo ir po nuotraukas galima laimėti 50 arba 100 eurų vertės apsipirkimus pro7 parduotuvėse. Daugiau informacijos internete pro7.lt/konkursas, bet manau rasite ir taip ten nuorodą. Taip. Viskas, o mes tęsime santykių grėvimą. Oficialų, ta, koks dabar yra. Nu, gerai. Ai, ai. Du vienas, gerai, sutinkam. Sulerinti. Taip, dabar gerai. Mums, ar ne, traukti? Traukti. Rožinį. Įmų baimas. Gerai. Visas iš eilės. Gerai. Gerai. Rolandas, aš nebijau mirti degdamas, kesdamas, aš bijau mirti o, kaip. Labai geras. Oh. Labai geras. Bandau prisiminti. Aš, man atrodo, žinau. Bet nenori nieko sakyti. Kristi kažkur, ne? Iš lėktuvo iškristi. Iškristi kažkur. Iškristi iš parašiuto. Skeldamas. Aš žinau, kaip rolas nori mirti. Krisdamas. Žaisdamas tenis. Prie jūros. Ne, žaisdamas jūros. Tenis. Orgazmo kai metu. Kai bėga jūra. Bet čia visai gera mirtis. Esu plėtukai. Pagalvojai, kad utėjai. Aš bėgau. Iki karo. Ne, čia reikia pagalvot pačią nemaloniausią. Aš manau, kad čia jie kalbėjo apie baimę mirtis. Sėdžiu toksai. Bet jeigu jau tu nebijai paskesti, tai turi būti kažkas dar žiauresnė už tai. Nes Rolka, nemanau, kad bairiuką sakytų štai. Ne, ne, ne. Rolka, bairiuk mažai sako. Visai. Pas man viskas for real. O gal irgi bijo mirti vienas? Ai, nu, bet ir degi vienas. Ne, čia jau labai romantika. Žinai, ne, vienas aš ir mirsiu, manau, nes seną manim nieks nemilės jau. Užpakalį nieks nenuvalys, tikrai. Senelių namuose. Nereikalingas, mirti nereikalingas, panas. Bijo. Kad stotų širdis, ne, nes čia geriausi mirti žmonėm, greičiausiai užsilenki. Tai jeigu taip zaibys, tai kodėl tą Eriksoną atgaivino? Jeigu taip zaibys, kažkai. Užsikaifavęs, bičiai. Užsikaifavęs. Ne, čia net yra kalbėjo apie tai, kad tipo, jeigu sustoja širdis, tai čia kokia ten ta mirtis, kažkokia net pavadinimo turi. Klinikinė kokia? Ne, kad tipo, čia buvo kažkokia privilegija turi jo, taip, tai. Mirti. Turčių. Nes, turčių. Kiniečių mirti. Nu, miegodamas, tai manau, tikrai nebijo, o gal bijo mirti nunuodytas? Nu. Gal kaip oro trūko? Gimostrums gyvena pasaulyje. Nu, man, pavyzdžiui, asmeniškai, man labai būtų baisu mirti krentant iš kažkur. Taip, variantas. O bijo rolas aukščio? Nuo dienos priklauso. Kartais bijo. Antradieniais bijo. Man atrodo, mes rolą geriau pažįstam, negu tu jau. Aš sakyčiau, kad labai rolas. Aš ir sakyčiau. Aš manau, vienokį jūs pažįsta, tokį aš pažįstu. Nes, pavyzdžiui, ten kokį intervą paskaitai, tai toks jūs mus, kad ne rolas atsakinėjęs. Nu, tai intervai. Rolo publicistas. Aš nuoširdžiausiai visą laiką intervas atsakinėjau. Ne, tu gal ten bandai kažkuo apsimest. Namuose aš būnu. O aš namuose bandau apsimest.
Tau namai yra scena. A jo. Nes man iš namų. Nes yra vienas žiūrovas, kuriam visada reikia tikti. O jo, šiaip ko jisai bijo? Oi, kaip jėking. Yra sakęs. Aš net nežinau, ko tu bijai labiausiai. Vienatvės. A, jo, senus. Ne, kaip tik aš. Tai visi čia išmirėjo vienatvės. Lauki, kada visi išmirs, kad nieks nebeskambins. Aš vienas. Bus tas, kur per vieną dieną ant jūsų penkių, turėsiu motorolerį pro jūsų penkių kapinį pravažiuojant, žinai, ir pagėlę palik. Mano tokį svajonę ir... Ir šalmus aplipęs muselė. Tas pasibaigys jau, priemonė pasibaigys. Bet buteliukam. Nu, panelės. Nu, ką, panas? Tik, tok, tik, tok, tik, tok, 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 tik, tok. Nu, vėžio. Dar kartą paskaityk visą. Aš nebijau mirti degdamas, kesdamas, aš bijau mirti kaip. Juokdamasi su draugais. Juokdamasi. Iš juoko. Bet čia yra kaip. Mirti kaip kažkas. Tai kad irgi bus toks pat žodis hmdamas. Ne, mirti kaip. Ne, kaip. Kaip yra rūžavė. Kaip. Parašyta. Ne. Tas dar čia, blėt, padėjai. Aš bijau mirti kaip kažkas. Nu, ne. Kaip Sirano de Beržaraką. Ai, Dovilė, tu jau padedi jo mane. Jo, jau Dovilė jau jinai. Aš paklausau, kad aš būdo bruožas. Bukinė striukė. Neturi mikrofoną. Kai pavedimą darysi kitą kartą, aš irgi taip. Gal, gal vesdamas renginį. Jo, kaip kas. Kaip kris. Kaip kam. Kaip mums baisiausia būtų mirti. Man skęsdama baisi būtų. Kaip žmonės miršta. Gali nužudyti, kankinti. Nu, nusižudo būna žmonės. Nu, šoka iš kažkur. Lėktuvas krenta, va čia irgi baisi. Abie katastrofoj kokioje. Labiausiai bijo nusinuodis vaistais. Pats save. Dėl to nuo galvos skausmų. Mirti apsinuodėjęs austrėmis. Nuo šikimo ir vimimo. Gal čia buvo va, tas podcastas, kai jie kalbėjo apie čia tą įvykį, kai tą lėktuvą nutupdė į Baltarusiją ir pranešė, kad ten bomba yra. Ne, negalėjo būti, kad galėjo. Neparašta kelintas podcastas. Blamba, galėjo. Septintas. Ai, septintas? A, tai aš bijau mirti užsirinkti. Taip, pradžia. 2019 spalio lapkričio penktą. Springės gal visai zaibys. Springdamas. Dar arenom ruošėmės jau. Nu, mergaitės, viskas. Davai, laikas. Fiksuokit atsakymą, nes turim laiko šitiek. 9, 8, 7, 6, 5. 4, 3, 2. Jeva, tu vesk. Ne, mes sakom, kad užspringęs. Užspringęs. Geriausiai į vyrą pažįsti. Bliam. Kokie paprasti yra tie atsakymai. Kokie, mes... kokie paprasti tie vyrai yra su savo atsakymai. Bet jie patenka į avariją ir užspringsta krauju. Ai. Ai, jo. Ai, va. Du. Gerai. Jo, tikrai. O jeigu patenka Klaipėdos apskrity Raudondvaryje, tai iš vis. Tu, aš kodėlsi bijau vaiduoklis, kad man... Apgaus. Pasubars. Pramogas. Gerai. 19 podcastas. Apie ką pasakoja Ieva. Ai, vėl neatspės. Vėl neatspės. Jau kas... Tu turi mintytąją, ne? Jo. Jau kas, ką išsirenka, turi galimybę apsikeisti telefono numeriais ir gali susirašinėti. Nori bendrauji, nori ne. Niekas tavęs neverčia, jokios sutarties. Man atrodo, net nebuvo. Kas? Iš nuvės, kad apie ką pasakoja Aistė, nubraukta ir tada Jėva parašyta. Okay. Tai Aistė ir Jėva. Jėva? O tu rašiai šitą klausimą? Citata. Jau kas, ką išsirenka, turi galimybę, 19, turi galimybę apsikeisti telefono numeriais ir, žinai ką, kai jas Tinder dates tos darė savo. Manęs nebuvo. Kodėl pasakė jie, kad tavęs nebuvo? Žiūrėj, aš skaitau, dabar galvokit apie Tinder'io taisyklės. Jau kas, ką išsirenka, turi galimybę apsikeisti telefono numeriais ir gali susirašinėti. Nori bendrauji, nori ne, niekas tavęs neverčia. Jokios sutarties, man atrodo, net nebuvo. Man atrodo, kai jos Tinder deitus darė ir galėjo apsikeisti numeriais, bet ne. Blėt... Kokia sutartis? Numeris čia toks asmeniškas. Ne, negalėtų apsikeisti numeriais. O sutartis? Ne, dėl to dar ne sutartis Tinder. Sutartis kokia? Ne apie Tinder, šnek. Ten antras žodis buvo, tam, kur tu man rodėjai.
Ai, dabar jo, viskas, atgaminu. Okay. Gerai. O koks čia klausimas? Ne, aš suprantam. Iki dabar dar. Apie ką iš čia? Kaip su būdo brožu čia. Stripkė. Bus, o bus dar daug jėvas. Žinai, koks atsakymas bus? Vištų aptvaras. Ja. Aš galiu perskaityti intonaciją, davai, paprašau. Davai, padėk biškinės šiandien. Gerai. Jau kas ką išsirenka, turi galimybę apsikeisti telefono numeriais ir gali susirašinėti. Nori bendrauji, nori ne, niekas tavęs neverčia. Jokios sutarties, man atrodo, net nebuvo. Oi, labai gerai perskaitai. Labai gerai, tikrai viskas aišku. Apie ką kalbama? Viskas aišku. Apie ką kalbama? Žinai ką, Jeva, tu esi, Jeva buvo anksčiau eskortu. Prancūzijai, fotkė. Šitą gal nereikės. Adequat.com Jo. Jinai buvo, žiek, jinai buvo kažkada tai mis, kažkokiai mis dalyvavo. Jo. Ir antras dalykas buvo, jinai buvo mainų programai Prancūzijai kažkokioj tai. Tai išneki? Jo. Jo. Taip, univerė mokėsi. Erasmus. Marazmuse. Marazmuse, nu. Bet čia ne apie apsikeis telefoną. Bet jos kažkaip nutilo labai, nes čia bus vienas iš dviejų, bus arba Azerbaidžiane ir ten nuvežė kokią nors tūsą. Jinai rimtai buvo Azerbaidžiane. Azerbaidžiane, kur dainavo. Armenijoje, kur tu dalyvavai? Azerbaidžiane. Buvau Armenijoje, Azerbaidžiane. Tai Armenija. Bet dainavo... Ai, Armenija, bet buvau ir Azerbaidžiane. Ir Azerbaidžiane su grupė. Palauk, su grupė jūs dainavo. Taip, du kartų. O bet čia yra... Taip. Bet čia yra... Mantel, tu užmes dar akį, blėd. Nori bendravimo ar ne? Jau kas išrenka... Jau šitam gyvenimo etapė tu rolka buvai. Kas čia buvo? Čia gali būt, blemba, kažkas su deitinimu, su speed deitinimu. Gali būt, nebūsi jie va speed deitinge. Ne, nes jau su tavim buvo. Jo, jau tu rolka buvai mano gyvenime. Ne, čia gyvenime. Kažkokias bus konkurso taisyklė. Ai, jinai laidoj toj buvo, atsimenat? Kur po to buvo iškarpa laidos. Jo. Seni, antras pasimatymas ar koks tenai? Jo. Kaip vadinasi ta laida? Jo. Davai, kaip vadinasi ta laida? Gerai, palauk. Režisierius tos laidos. Ne, meilės trikampis. Buvo 12, blėt, 16 mergų ir vienas išas rinkos. Tu turi žinot. Tai kur aš McDonald'ą tau atvežiau tą dieną dar? Tu išsirinko, kur berna? Čia TV laida. Taip, atsikeiti telefono numerį ir jie išsirinko tas bičas, sen. Taip. Ir viskas. Šta laida. Jo, šta, viskas. Kaip vadinasi, kaip tau laida vadinasi? 3-1. Ne, kažkoks pasimatymas. Ne, kažkaip kova dėl vyro kažkokio tam. A jūs žinot, kaip vadinasi? Taip, mes taip. Tai jau skirtumas. Pasakykit pavadinimą. Jau mes atgaminom televiziją. Rodė per televiziją. Per kokią? Apie TV laidą, pasimatymų šou. Per TV3. Pasimatymų kažkoks. Rinkis vieną iš... Ar rinkis vieną, blėt? Rokelį, tu gal žinai. Ne, aš žinau. Aš po tos laidos, aš tai jau filmavimą tos laidos. Ir tik tai laida prasidėjo. Ir jinai pis greitai, bakūra tą suvystė. Tik tai žinai kažką, tu man labai patiktum, aš viską daryčiau ten kažką. taip, ten valgyt, ten tvarkyčiau, lėlė. Blėt, galvoju, žinai, ir pis ją išsirinko, jisai galvoju, blėt, kokia gudri merga, pizda, tikrai apsiženysiu. Ne, čia dar buvo... Jo. Ir galvoju... Tai buvo pirmas mūsų pasimatymas. Nu, toksai. Nu, vienas iš pirmas. Kaip vadinas ta laida? Pasirink mane. Va. Ai, gerai. Super. Ir mergos manęs klausė, ar privalėjai turi eiti ir draugauti, ar ten susitikinėti. Nu, blemba, tai, labai geras klausimas. Kad telefono numerį tebe turi dar, ar ne? Ne, ne, apsikeikti. Facebook'e turiu. Labai geras klausimas buvo. Oi. Gerai, 3-1. Super. 3-1. Šiaip jūs labai gerai šaudo, žinokit. Jo. Mes klausom jūs. Mes girdim jūs. Matos, mes girdim jūs. Mes girdim. Nu, gerai. Mes jau matom, kas mažiau klauso. Santykiai. Ko. Gerai. Davai. Visus reikia. 29 podcastas. O, kuo pasak Manto K, Aistė yra sakiusi, kad norėtų persirinkti skliausteliuose mitinė būtybė? Kuo Aistė norėtų persirinkti? Tai pala, tai jeigu tu sakėjai, tai tu turi žinoti, jeigu tu... Ne, aš sakiau, bet kad jinai sakė. Bet nereiškia, kad čia tiesa. Ai, ką tu sakė? Gerai. Pasakė, kad tu sakėjai, kad tu norėtum versinti kažkokią mitingą. 29 podcast'ą, ko pasak Mato Katlerį, Aistė yra sakęs. Kas yra video užfiksuota, matai? Bet gaila, kad žinai, kad būtų... Aistė, čia buvo prieš pusantrų metų, atsimink. Aistė, tikrai vampyrų.
Aš man Mytinė atrodo... Būtybė. Gal jūs manau, ėjot aš, į balių kažkokį, žinai, tuo metu. Jų, 29 podcast, aš dar žiūrėdavau tada. Gerai. Dar nebuvai, nesustonkum. Ir tikrai atsimenu, kad... Nu, dabar jau nebežinau, ar tikrai atsimenu, bet man atrodo, kad jo, jie kažką kalbėjo, kas ten, jeigu būtų... Jo, ir man tas tikrai sakė, aistu, tai poliubom, vampyrė norėtų, nes jie labai patinka vampyrai. Aš sakau vampyrai. Aš sakau, sakau kentauras. Nu. Būt, kad vampyrė, nes daugiau man čia niekas ir nepatinka. Man zombi atrodo, kad jis taip sakė. Zombi, zombi. Seksualių zombi. Palaukit, arba ragana. Ragana, labai būtų čizi. Aš vampyrė, nu kažkaip, kas seksualia vampyrė. Pabaisa. Pelkių monstro. Nu, nes aš pelkių buvo podcastas apie tai, tipo, kaip, jeigu kažkoks, kaip jie kovotų su tais mitiniais, kažkaip neklausėt to? Neklausiu, ne vieną neklausiu. Aš vietom paklausau. Jeigu pultų. Ir net ne tas, kurias reikėtų. Kada būna komentarius, Rolka tai gerai pasakė. Aš pakastą jau. Čia vietą? Timestampus iš karto. Žinant mane, būtų vampyrė, bet žinant tave, tu būsi kažką kito pasakęs. Undinė, aš sakiau. Undinė. Ne. Nu, tu mani... Jūrų šveplys. Jūrų šveplys. Parodik man tą atsakymą. Bus tikriausiai. Liam, labai keisti klausimai mums, galiu pasakyti. Nu, šit, gal mums taip atrodo. Toks, kur aš turėčiau žinot atsakymą, kodėl aš nežinau atsakymą. Mm. Gal pati savo širdies neklausai? Jie mane žino, ko aš bijau. Nesimu širdį prieš savo. Gerai, biškai pat brainstorminam, kokios yra dar mitinės būtybės, taipo. Kunigunda, drakonų, žaltvykslės, medūza, aistė. Ne, trukdi galvot man. Gerai. Mokėt? Vama, man visiškai daugiau nes Mumija yra mitinė būtybė? Aš mumiją tikrai nenorėjau rengtis. Aš nepasakysiu. Kleopatra. Seksualia vampyrė bus. Seksualia vampyrė, jo, seksualia vampyrė. Čia visus norim apsirengti seksualiam vampyrėm. Arba prancūzų. Mes jau tikiausiai, kai per Halloween'o podcast'ą prancūzų. Gali būti, kad mes Fantazijos LT tuo metu reklamavom ir dėl to tai pasakiau. Gali būti. Ne, čia buvo apie tai, kaip jie sakė, kaip įveiktų ten, jeigu jo zombi pulto, raganos. Gerai. Pulto. Nu gerai. Laikas. Dabūnė vampyrė. Undinė, aiš. Ja, prie ko? Prie ko? Aš tau gyvenime to nesusakius. Undinė? Po kažkaitų da jūs esat prikalbėję. Šitie žodžiai niekada nebuvo pasakyti. Neturi svorio. Nesvarbu. Iš... Tai yra iš podcast'o. Iš podcast'o, ką aš apie tai sakiau. Kokiam kontekstu, ką tu dar meluoji per podcast'o? Viską, viskas. Ne, tai viskas spėjimo būdu. Mes irgi atspėjam šį dalykus. Taip. Arba ne. Nu, undinė, aistė, mes dar kaip fantazijas reklamam sakė apie undinė. Tipo, jo, gerai, koks skirtumas, nesiginčiai, kad buvo pasakyti. Buvo, čia, buvo, davai, traukė čia, mes. Čia nekalbam nori, nenori, čia tai buvo. Čia tiesiog parodo, kaip mes, nuoširdžiai bendram su žiūrovas ir kaip jūs sukūrėt. Gerai, rūžavas, ar ne? Ne, mėlynus. Mėlynus, imam. Apie striukę, pavyzdžiui. Ką imam? Nuoširdų labai. Davai, santykiai. Man tai seksualų vyras, kai turi seko mes įsiklausinėjom dalykų, jūs ir atsimenam po to. Taip. Apibūdinkite aistę svajonių mergvakarį. O, be šans. Kiek čia žodžių reikia pataikyti? Jo, kiek čia pataikyti? Striptis. Nes, pavyzdžiui, vyrų labai paprastas. Du žodžiai yra. Aš žinau, kokie svajonių mergvakarį. Bernvakarį. Mergvakaris, tai ganėtinai aiškus. Tikrai taip atrodo. Žiūrėk, aš gyvenime nesu sakius jam apie jokią undinę, nes jis visiems skelbia per podcastą, kad aš noriu persirinkti undinę. Nu, tai... Gal tu nežinai tiesiog, ir apie Belvederį nesakius aš jai nieko irgi. Gerai. Koks aistės svajonių mergvakaris? Nu tai užsienyje. Londone. Aš garantuoju Londone. Bus ir... Viskas, kas su svajonėm, viskas Londone. Tai bus Londone. Mergvakaris pasimtų artimiausias draugės ir eitų savo jaunystės takais, barais, arese ir rodytų viską savo draugėm. Aš sakau Londone su Londono draugėm, karoči. Aš bandau pasakyti, kas mergvakarį dažniausiai būna, pasakykit, kas jais ar ne. Būtinai apsirengti su tema kažkokia tai, tada nuvaryti... Ne, nesirengti. Po to sesiją, makijažą, kad būtų gražios. Tu manęs visai nepažįsti. Ne. Aš sakau, žiūrėk,
Aš sakau, aš nežinau, Matelė, Londone eit, blėt, per savo vietas, kur tūsindavo, dirbdavo ten, parodyt visą savo tokį gyvenimą, nes jinai ten susiformavo ir nori tą draugiam savo parodyti. Kiek, arba Barcelonai, arba Londone, arba ten koks pižamų vakarėlis Lietuvoje, kukliai. Ne, ne, čia neįstis temą, blėt. Tai arba seni Barcelonai su mergom, arba Londone su draugiam. Tas pats. Ne, čia mergos, o Londone tos draugės. Draugės, tos senos draugės, karočiai. Iš seniau. A, tai visos vis tiek dalyvautų mergos. Tai kelintas podcast, žinai. 23. Ai, ne, čia prieš, 23. Prieš porą mėnesį. Tai čia... čia galėjo viskas pasikeisti. Tai, nežinau. Aš už Londone. Mano toks variantas. Londone, ne? Jo, Londone. Londone pereit per visokias tam. Taip, ten viskas yra. Parodyt viską. Jo, jo, Lietuvoje jinai tikrai nešvest. Jo. Gerai, spėjom, Londone. Meiktum! Artie! Ha! Jokes on you! Matai, aš sakiau, pasirink mergas ir varyti Barceloną. Nu, bet pasirinkot Londoną. Tai labai gerai, nu ir negavau tą. Bet tu jie pažįsti. Du vienas. Nu, aš tik žinau tave. Du vienas. Trys vienas. Trys vienas. Trys vienas. Trys vienas. Visgi trys vienas. Mach, galėjom. Taip, koks trolkas, sakėjai, vyrų svajonių mergvakaris iš dviejų žodžių. Veiktų Barcelonai. Vyrų svajonių mergvakaris? Bernvakaris iš dviejų žodžių. Moterų svajonių mergvakaris? Vyrų svajonių bernvakaris. Miguel, bandysiu Miguel prast pirmą meilę savo. Skaitykit. Taip ir kalbėjom. Aš, nu gerai, man jis neįžeis, nebijokit. Aš kaip aš nepriimu kaip įdėjo. Jis turi reikalų su santechniku. Aš galiu pasakyti tavo bernų vakaris Kolumbijoje su bernais. Ir daug... Čia būtų per lengva jau. Bet kam čia būtų? Čia, blėt, nepažįstamas žmogaus. Jau sakyt, Vox Populi padary gatvę į tavo atsakys. Mano mama Makelis klausė, kada važiuosi į Kolumbiją. Važiuojam, davai. Važiuojam, mergos. Duokite. Ai, pala, jūs atsakinėjot. Ja. Kokį automobilį, tikslų modelį? Pasak vyrų vairuoja tik tikri vilkai. Šitą turėjot matyti. Šitas lengvas. Čia buvo, kai apie avis ir vilkus kalbėjo. Mazda 303. Variant. Tada dar labai buvo supykdę Opelių. Opelių fan klubą supykdėm. Opelių fan klubą supykdėm. Kur pasipirka. Bet tai tada avis tipo turėjo. O šiaip, jeigu atvirai, tai galvoja, kad BMW vairuoja tikri vilkai. Labai gerstai. Bet jie save laiko vilkais. Jie. Ne, jie avys yra. Mes avys. Mes avys. Okay. Vakseriai ten tie avys. Tai tada, man atrodo, tas Mazda. Aista, tu nedegink jų modelį. Metus. Bemus vairuoja, maruosi. Ir kiek ant spyriko turi būti. Jie dar šiandien kalbėjo. Ir ant spyriko kiek turi būti. Kaip atrodo Mazda 323. Žinok, jeigu va taip tikslų modelį, tai Bemvo, nu, nepasakysi tikslų. Ne, Markės užtenka Markės, nesiparink. Bet žiūrėk, tai jeigu supykdė Opelių ten tą klubą, tai tada Opelį. Tai anksčiau buvo supykdė. O kelintas čia podcastas? Čia nėra numero, bet čia visai nesitikė. Kokį automobilį? Taip. Jo. Aš sakau BMW. Gerai. Nes žmonės normalus tipo... Sakykit BMW. Rolas labai nemėgsta BMW. Taip. Kodėl? Nežinau, aš jaučiuosi užtikrintas. Nes negaliu mums. Gerai, gerai. Sakom BMW. Ne. Mercedesai. Juodi Mercedesai, gėlikas. Juodi kampuotas. 5 litrinės būtinai. 5 AMG. Jau mūsų kelionė nuplaukė. Gerai. Atsigriepsim per žodžių grandinį. Arba aš labai tikiuosi, kad jūs mum perleisi tą kelionę. Aik, nebestumk. Rašans. Gerai. Būsi tikri vyrai, džentelmenai. Būsim vilkai, mes geriau vieną kartą Čekijoje. 15, tai čia senokai. Prieš kurią merginą mokytoja yra panaudojusi fizinę jėgą? Atsimenu tokią istoriją? Ne. Širgi. Man atrodo, aistė nėra pasakys. Man atrodo, prieš gelminę gal bus. Už sprando paėmė kažkaip. Apie mokyklą daug visokius. Vėl aš šiobledai gelminę. Bet šiobledai panašiai Jėva Marijampolės. Ne, prieš Jėvą nenaudodavo. Nenaudodavo. Būtų panaudoję, prieš Jėvą būtų sudeginta vidurį Marijampolės. Jo, būtų tėvas, važiavęs, būtų pakoręs tą mokytoją. Jo. Aš manau, kad gelminiukė mūsų. Mažiukė ir skriaudėja. Labai. Ir esu kažką girdėjus, kad mokytė fiziškai ją ten. O kodėl, buvo išdykus? Nes viena labai nemėgo jos mokytoja. Kuri? Kokio dalyko? Karikatauskienė. Bet čia žiūri, Katlerio ir Jėvos konkurs. Nes vien mano arba Jėvos.
Ne, Doviliai labiausiai jūs patinkantis iš viso kolektyvo. Tai gerai, mes tai neviniojam. Žinai ką, aš sakau jiem. Ne. Ne, man tėl. Nes jie apie mokyklą daugiausiai šneka, kokį mokinasi. Ne, man tėl, ne. Žinok, ne, dar vieną kartą prašauju man gelminės, dabar nebeprašausim. Jo. Sakai? Aha. Nu gerai, jūs sakykit. Gelminė. Galutinis variantas gelminė. Bet ir tave skriaudė, ne, kažkaip užsprendė. Ne, fiziškai nėra manęs lietę. Tavo muzikas mokyti kažką padarė. Kai muzikas mokyklą lankiau, man trankė, nes grojau pieninu, man trankė pirštus su kuo. Ai, sakė, paskui šitą. Už padėdavai ant klepo pirštus ir su to dangčiu, na, per virš. Aš tai darysiu. Kaip per Tomą, Jerry. Ja. Ir tada pirštai, kaip pieninu šitie mygtukai. Arba šūdas. Ja. Nu gaila, gaila. Gaila, mes traukiam, mėlynis, ne? Jie va tai kažkai galvoja apie praeitus klausimus, tikrai dabar garant matau. Dabar mes. Tu, vat, kol kas jūs panas atsakėt Belvedrio dvarą, kurio neatsakė. Jo. Labą dieną atsakė. Nu labą dieną, tai kur yra jisai? Aš tiesiog vilgadžiojiškai nežiūrėjau jūsų podcastą, nu, kuri renkatės. Įdomu, kiek žiūrovai atsakė iš tos mūsų klausimus. Manau, kad viską atsakė. Jo, aš manau, tie, kur po du kartus yra matę, jie tikrai viską atsakė. Čia mums klausimas. Ne? 3-4 kartus. Ar mergitėm? Mum, jūs ką tik neatsakėt. Na, pirmina. Gerai, 48 podcastas. Geriausi Lietuvos vyrai lovoje. O. Mantas Tonkus pasirinko du sportininkus ir vieną solistą. Ką tokį? Bareikį. 100%. Aš Bareikį pasirinkau. Jo, aš sportininkai buvo Skinderis ir Rapšys, ne? Ara. Sportininkai. Tai solistas, ne? Ane? Tai buvo. Tai mums tik solista reikia atsakyti. Jo, jo. Ai. Ar aš čia atsakiau be reikalo? Ne. Solista reikia atsirinkti. Palaukit. Kiek čia pas mus tų solistų? Merūnas, Baumila. Merūnas. Kodėl pirmas solista Merūnas? Gerai, yra jie. Aš nemanau, kad Baumila. Vidas, Baumila. Kas dar? Karščiavas vyras. Deivis. Deivis. Galimybė pagal savo ūgį žiūrė. Deivis. Aukščiausiai. Palauk, žiūrėkit, kiam aštuntas čia dar nebuvo incidento su Baumila. Tai galėjo sakyti Baumila. Ne, aš sakiau Baumila. Tu sakai Bareikį? Man atrodo. Ir aš tris galėjau sakyti. Tai... Lemo, kas dar iš solistų? Pagalvok, ką mes sakėm su Rolu ir atmesk tuos, nes tai nebus. Nes geriausias lovoje. Tikrai Montvido tada turėjai sakyti. Žiūrėkit, turi būti ritmiškas. Ritmiškas. Nu, Jarutis gali būti. Kas, pavyzdžiui, vat, atrodo Stonkui seksualus vyras, kas galėtų būti. Tau nėra niekada sakęs, va, gražus šitas vyras. Turi būti solist. Iš to dainininkų draudžiu draugaut. Grupiai negali būti. Negali būti back vokalas, negali dainuoti su fonogramą. Ir turi gražų balsą žmogus. Jankavičius. Ne, man įdomu, ar čia nuo širdžiai ir tipo Rambairio pasirinkinė. Ja, nes gal Rafailą karpį. Viskas nuo širdžiai. O ką, tu sakėjai kokius įdomus, šiaip labai įdomu. Turėjai sakyti Montvido vis tiek atsampo. Tikrai nesakysiu. Ne, aš galiu garantuoti, kad mes iš mūsų trijų tikrai kažkuris sakė Montvido. Bet mes kalbėjome... Bet nebūtinai Stonkus. Kas geriausi lovoje yra? Geriausi lovoje vyrai Lietuvoje. Aš sakiau visus muzikantus, Stonkus, sportininkus susakė, o tu ten... Bet solistas. Bet labai įdomis, kam solistas. Solistas, bet čia kaip operos solistas. O gal šitą... Edgaras Montvido. Aš atsimenu, kad Daną Rapšį tikrai sakiau. Aš Daną Rapšį. Aš irgi tikrai nesatsimenu. Merūną. Jeronimą Milką. Aš sakiau. O ką sakiau? Karolkas sakė, ne už savęs. Ne, aš Daną Rapšį. Iglės tas vyras. Juotsnukis. Juotsnukis. Kažką apie juotsnukį jie jokavo. Arba Monikas Marijos vyras irgi. Laukys. Laukys. Bet jis nedainis. Bet solistas. Jo, jo, jis nesolistas. Solistas, tai čia nėra atlikėjas dainininkas. Solo dainininkas, solistas, ar ne? Tai gal tikrai juotsnukis? Ble, tu ten nežvairuoji. Nekirksi. Žiūrėkit, aš atsimenu, kad per kažkurį jie iš juotsnukio ten iš pavardės. Tai čia spesdau. Nu, sakom, juotsnukis. Juotsnukis. Rafailas Karpis sakė. Rafailai pasakė, kaip aš peršikau. Nes jis yra mažas, vikrus, menininkas ir pasiutęs vaikas. O kas, tu Donny Mantel sakė, ne? Tu man atrodo Donny Mantel sakė. Nu, sorry. Nieko. Okay.
Nebijokit. Dėl ko kalėdinėme podcast'e susigraudino ir verkė Aistė? Einu, na. O, kūro. Atsimonu, kai apsižliubiu. Tu atspėsi jas. Dėl ko jį tik neverkė? Aš to nusėsiu. Dėl ko jį tik tai neverkė? Pala. Tarų pakalinti. Aš jau visas, aš galau, tu vis ašaras išverkiai. Ne, dar, jinai, dar turiu. Dar su santechnikais, dar pasirodo, da turėjai. Dar turėjau. Aš visada žliumbiu, žliumbikės. O, blėt. Kalėdos. Aš galvoju, buvom susipykę ar nebuvom? Ne, nebuvo susipykę. Buvo kažkas... ar pakilime, ar nusileidime. Kažkas buvo... Apie švenę, kažkas gražaus. Ar prisiminė... Ai, kad negali su šeima švest gal. Šitam kalėdiniam podcast. Nu, tik vienas buvo kalėdinis. Jūs trijų buvo, ne? Buvo jų trijų podcastus, jo. Su mekstukais kalėdiniais. Jo, kas valgė, blėt, meduolį su kava, a ne? Ne, nu, supranti, jinai grįžus viską man perpasakoja, tai man nereikia. Nes tu nieko nepasakoji, kai tu grįžti. 24/7 jūsų podcastais, blėt. Gerai, dėl ko jums? Aš manau, iš laimės apsiverkė, nes padovanoja. Keitės jos dovanom, ką nors, ar ne? Keitės, man atrodo. A ne? Ką jas galėtų? Ne, jinai pagalvoja apie ubagiukus, kurie negali švęsti. Saulė, ne, jinai netoks žmogus. Netoks apie gyvūnus. Neltruistiškas. Neempatiškas. Jei ten, kad kiti babki neturi jos ne... Dalampai. Ne kanalis. Dalampai. Žinot, kaip smagu pakišinėti žmogų po autobu. Aš tai sakau, žinau, kad negali pas mamą nuvažiuoti. Jo, manau. Jis negalėjo nuvažiuoti. Jo. Niekur. Ir kad negalėjo būti su mama ir... Jo. Ir vis... Kad negali švesti šventas su mama. Su mama. Ne, aš galiu pasakyti, mes būrėmės ir man išbūrė du vaikus ir aš apsiverkiau. Iš džiaugsmo. Iš džiaugsmo ir iš galvoja, blė, du vaikai. Džiaugsmo. Jo, šitą irgi atsimenu, sakėjai. Jo. Jau palaiko visi mes atsimenu. Nu gerai, aplaudysime. Nu gerai. Kaip vienas. 3-1, sveikinam, labai gerą merginos vieną atsakymą pačias ištraukę. Bravo. Gudruolės tikrai. Gerai. Gerai, atrodo, aš pažinau jūs per naują. Žinai, vėl atrodo su jums susitikti. Mes jūs irgi. Dabar žaisim, dar padarim per trupėlę, jo. Bet žaisim Family Feud, kur klausimai bus vienodė abiejom pusėm. Jau negalėsit sakyti, kad jums ten lengviau arba sunkiau. Taip. Bus tema... Mūsų žiūrovų atsakymai. Bet jūsų šimtas... žiūrovų. Vėl te patys. Ne, negyvo eterio Instagram'e. Tai ir jūsų bus žiūrovų. Tarkim, klausimas. 100 žiūrovų atsakymai. Ir, tipo, biškį pakeisim taisyklės nuo pačio žaidimo. Tarkim, jūs pirmas spėjat. Ir ten, tarkim, tas jūs spėjimas 2-3, taip žmonės atsakė. Tai jūs gaunat 2-3 taškus. Mes gaunat... Oho. Spėjam. Ne, čia ne taip pačiai skaičiuosis. Vienas raundas, ten bus vienas taškas. Kurie laimi vieną raundą, laimi vieną tašką. Okay. Jūs du raundus laimit, išlyginat. Suprantat? Jo. Kiek raundų Davilė bus? Kodėl? Ne, bet kaip tu praversi ten, jeigu kem 5 žmonės tai pasako, tai reiks čia proporcijas versi. Klasikinis negyvas eteris. Darom raundais, kebra. Raundais. Klasikinis negyvas eteris, kuriam taisyklės čia ir dabar. Jo, klasikinį. Laimi raundą, raundą tašką. Gerai, išeinam į pertrauką, nes tau santechnikai skamba. Jo, rezultatas kol kas 3-1 ir merginas visai netrukus bandys išlyginti antrame raunde, kuris vadinasi Family Feud. Feud. Bet prieš tai mes norim... Confused. Dėrėk, pradėjau. Bet prieš tai mes norim pasidžiaugti dar vienu lietuvišku partneriu, lietuvišku verslu, kuris atėjo reklamuotis pas mus. Ir tai yra Saulės grūdas. Lengvai dienai. Manau, sunkiam vakarui. Nuostabiam rytui. Ir lengviems pietums. Kaip rytai, tie, kas domėsi kažkiek sveikų maistų, arba mėgsta jį, arba sveikus užkandžius, tikrai žino. Arba mėgsta nesveikus, bet nori juos pakeisti sveikesniais, jo. Tai Saulės grūdas yra puikiai išeitis. Ir puikiai alternatyva. Mes jau esame kalbėję. Šiaip labai geras dalykas, va dabar, kai toks laikotarpis, kai šviečia saulė, vasara, gali ten žolytės pasitiesti, dekuti ir visokius piknikus susigalvoti, tai čia labai puikus dalykas. Ir prie jūros nusinešti, ir į vakarienę. Ir žvejyboje. Ir prie filmų.
Jėvos tema. Jėva, malonės. Norvegija, kai skraido į visą Ukrainą, pasaulės grūtų. Jo, šitą... Valančiūnų, kai varo. Valančiūnų, kostumą paėmė, senį paėmė, tavo mėgstamiausią valančiūnas, dešrelių paėmė, jinai šitą ir jie žvejojo su puchavikais. Jo. Bet negali valgyti valtinėse dažuvis išbaidys. Jo, jie šeria, šeria. Vieną savo, vieną tiem. Ir... Labai skanės yra lasdelės, pas mūsų namuose visą laiką yra pilno grūdo lasdelės, kurios... Ir galima su jam daryti tą sūrio lėkštę, taip, ar labai populiarę, kurią gelminę puikiai daro. Ir užtepėlę pamirkyti ir labai faina, kad jos yra tokiai pakuotai, kad nesulūžta, taip. Taip jau lengvai. Man labai faina yra dar tie kukurūzų trapučiai, yra naujas skonis, sūrio skonis, yra be riebalų, be pridėtinių jokių medžiagų. Kukurūzų prisiminkit, čia ne bulvės kažkokios ten, ar dar kažkas, taip. Tai tie, kas jau ten žiūri labai jau maistą, kukurūzai yra čia... Žodžiu, jeigu kviesit kebrą kur nors į sodą arba į terasą, galit va, pilno tokių užkandžių prisidėti, dešryčių suriukų ir saulės grūdo ir turėti gerą vakarą. Aš kadangi rūpinosi savo summer body, tai valgau duoną traškio. Žvejybai. Dar svarbu paminėti, kad tinka veganams. Ir kepta krosnė, ypatingai važtų. Netgi ir jiems tinka. Taip. Nu jau jiems niekas netinka, bet jau šitie netgi tinka. Man jau gerai, tai traškės lasdelės kebra, saliamio skonio ir sūrio skonio, sukurta ir iškepta pagal itališką receptą. Taip. Traškės lasdelės yra su sūriu svagūnų ir svagūnų skonio, supakuota į patogias dėžutės, kaip sakė gelminė. Ir kukurūzų trapučiai yra garden tomato, pomidorų skonio ir naujiena sūrio skonio gaminami iš Argentinos kukurūzų, kurie augdami gauna labai daug saulės, todėl maistingesni ir skanesni, be jokių dirbtinių priedų, nekepta riebaluose, sveikesnis užkandis vietoj įprastų traškučių. Ir visi produktai tinka sporto varžybų žiūrovų meniu, iškilai gamtoje, kelionėje, draugų vakarėlyje partijoje, šeimos TV vakaro ir taip toliau ir prie panašiai ir be jokios abejonės prie nealkoholinio alaus ir nealkoholinio vyno. Žvejybai. Žvejybai. Bet tik su Valančiūnu. Ir galima įsigyti visose didžiausiose prekybose. Blet, nu kaip pasipuošim. Reik puchavykų žiemai. Vėl tie patys puchavykų. Girdit, nekabinkit mano mergos. Girdit. Mes rolui padovanosim nuo podcast'o. Bet jis sakė, mašinai turi sėdėti su puchavykų. Gerai. Eisi gatvę be mašinai. Pavyzdžiui, aš nusipirksiu puchavyką. Aš kai lochus atrodo, man trūktų mašinas dar. Aš jaučiu dar ne, man, reikia, pagal kitos markės jaučiu geresnės, negu aš turiu iš trijų raidžių, ne, tą reikia, kad turėtų. Aišku. B, Marijampolė, Vilkaviškė. Ja. Važiuojam. Saulės grūdai, ačiū tau. Taip. Bet žiūrėk, dar trumpas klausimėlis. Vienas yra klausimas ir jūsų komanda turi pasakyti atsakymą ir mes. Tipo. Po tris atsakymus. Tai laimėjotės, o mes galim nusižiūrėti jūsų atsakymą? Ne, tai jeigu mes pasakos. Jeigu mes pasakom, tarkim, atsakymą geriausių užkandžių, mes pasakom saulės grūdas ir dar 36 žmonės tai pasakė, kad jo. Yra geriausių užkandžių. Mes gavom 36 taškus ir tada jūs spėjat, nu, jeigu jūs tą patį sakysit, tai... Nu jau nebegausit, nes mes tai spėjat, bet jūs ten sakot saulė gražas, ne kokios nors. Geriausias klausimas, kas pradeda? Tai laimės. Mes laimėjom praeitą randą. Kokia nesąmonė? Kokia nesąmonė, kas pralaimė turėtų pradėti. Bandysiu, aha. Dabar iš kartą rašyti? Pagal, gerai. Aš jau... Kuris? Gerai, tai čia rašyti. Kai mes pasakom, tu turi pasakyti, kiek žmonių tai sakė ir koks pagal populiarumą tai yra atsakė. Jo. Jo. Gerai. Susirašai pagal populiarumą. Jo. Gerai. Aš jau darausi per daug competitive, bus blogai. A ne? O čia bus nuo to geriau tik tai mūsų žiūrovom, kurie žiūri dabar. Nebijok, bus ta kelionė, 100 kelionių. O jeigu nelaimėsit, gal vyrus nupirks. Ne, gal vyrai nupirks kelionę. Į Nidą. Tas pats bus ta pati datelė, tas pats rostukas, tik į skirtingas puseles. Va, ir susitaikė. Nu ką, žaidžiam? Nebūtų supykę. Buvom. O, dabar visi. Nu ir dabar stomt. Nu, kaip jau. O taip mano žmona, bet mane bučiuoja, senčia. Kaip gelminė bučiavo su manim, kaip kad bonkė būtume išsukę ir tas negražusis klasiokas. Jo, grinai, va taip, pabučiu. Aš kaip bučiuosiu, tai kodėl, aš taip bučiu duoti. Stringai. Dėl to ir nesibučiuojam. Gerai.
Gerai. Mergelės, ateikite pas mus, mes pasiruošę jūs nudėti. Davai, davai. Gerai. Raudai, ką mūki. Naktamiausia mūsų fanų mašina. Mazda 3D3F. Gerai, dabar žiūrėk. Arba daug kas bus ambairą pasakė. Jo. Bet jaučiu, ambairą pasakė kokie 15 žmonių. Gerai, Audinė, Audi. O čia markeriai, reik sakyti, ne? Aš tai Bemba. Bemba sakai? Nu, mums kas liks. Nu, vis... Bambas, nu man... Tai jūs vis tiek tris galite. Tai yra tiesiog, žinai, ne, po vieną. Na, čia yra toks, dogma. Kiek kartų reikia išaiškinti taisyklį? Aš čia jūs patys nežinotų taisyklių. Šimtą žiūrovų. Na, bambas, bambas. Gerai, sakot bambas, ne? Aš manau, žinok. Gerai, aš sakyčiau Audi, bet... Tai yra tiesiog toksai top of the list. Bambas, sakyčiau, jo. Tikrai bus kokį 3-5. Jo, nu davai, bambas. Pasimt 3-5. Wow. Taip lemba labai daug skirtingų, jeigu antra vieta 26 turi. Gerai. Mes sakom Audi. Audi. Pirma taip. Vieta. Nu, sakiau, blėt. Gerai. Palauk, atsiprašau, tai palauk. Aš... Kita spalva. Mergaitės rašyk. Jau, nes smulkinas ranką. Gerai, gerai. Čia, kad žiūrovam būtų įdomu. Kiek buvo? 30? 31. A. Gerai. Ką mes imam? Gal tada Mazda 3D3. Mazda imam? Na, imam. Mazda 3D3. Jo, jo, jo. Palaukit, Hebra. O kokios gerai dar mašinus apskritai pagal populiarų? Volvo. Volvo klubas. Nes variklis, tu žinai, kad variklis buvo geriausias Volvo. Mazda ir Dohinis ir variklis. Ir Volkswagen. Volkswagen'as daug kas vairuoja. Nu, deda Mazdelė, poch. Mazdelė, šauna Mazdelė. Mazda 3D3. Mazda. Nulis. Ką jie sakė? Mazda. Nu Mazda, šiaip Mazda. Nėra Mazda. Jiegi sako, tas gerai, nu, sak... Ai, nu, supratau. Gerai. Prašau. Volkswagen'as. Penki. Penki. Ir toj vietoj? Penkta. Tai mes kiek taškų? Penki penkta. Audi, BMW, Mercedes. Gerai, seniai, mes turim Mercedes. Vieną tą turim, karočiai. Mercedes. O kaip Volkswagen pirma, kur yra? V pirma, paprasta. V, V. Gerai, turim vieną spėjimą. Mes turim arba trečią, arba ketvirtą atspėjimą. Nu tai dar, Mercedes gal dedam. Ne, Mercedes, blėt, seniai mašiną. Nu, blėt, bet... O kokią dar? Įžeisti daug žmonių dabar. Trys populiariausios... Sakėt, kad vilkų mašina. Audi, BMW, Mercedes. O koks dar? Porsche'as gal. Porsche'as, ne. Su kokia jūs vairuojat, merginas? Nu jau mes tikrai... Davai, Mercedes, sakom. Sakai, Mercedes Benz? Šaunam saugiai. Aš už. O gal esam šnekėję apie kažkokią markę? Bet va, esam ir Volvo, 3D3 ir Opel, bet nieko. Volvo. Volvo. Vulva. Volvo. Vulva. Nori paš tavo Vulva pavairuoti. Nu ką, mes su Rolka sakom Mercedes. Gerai, Mercedes Benz. Jis blėt. Gerai. 2-3 ir bet jūs panos susikaupkit. Gerai. Žiūrėkit, mes turim, 49. Jūs turite 36. Taip. Jums reikia bent 13 atsakymų, kad būtų. Ir čia gali būti ketvirtas. Opelio net nesvarstot. Nes Volvo. Daug kas vairuoja. Volvo. Volvo. Taip. Vulva. Davai. Gerai, Volvo. Volvo. Yes! Ja, tai dedam Porsche. Ne, tai jau viskas. Viskas. Baigės. Po tris. Gerai, tie, kas pralaimė, dar turi, galim padaryti, kurie pralaimė, gali dar vieną spėjimą daryti. Kokią mašiną? Volvo. Volvo. Bet čia nebegausit. Ne, ne, nesąmonė bus. Ne, nebegausit taškų. Tai mes laimėjom šitą, ne? Mes laimėjom. Gerai, tai aš vardink. Bet visas penkias, to penkias. Žiūrėk, kokie peidai jų. Agresiv. Porsche. Subaru. Tesla. Buvo Porsche. Porsche'as buvo. Porsche'as, Subaru. Nu, bet vis tiek. Trys. Ne, čia mėl. Jo, jo. Ne, ne. Gerai. Reikėjo Mercedes. O tu procentaliai skaičiavai? Jo, jo, jo. Ok, malakės. Žinot, kaip darom? Duodam panom pirmam spėti. Gerai. Ne, nu, yra taisyklės, yra taisyklės. Ne, tai mes vieną spėjom pirmą, dabar jūs pirmi. Dabar jūs pirmas spėsit. Nu, jau sutarim kaip sutarim. Ką mums? Nu, nesiparinkit, davai, jūs pirmis. Nu, ne. Čia mums užuojautos nereikia. Jo, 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 davai, davai, davai. Žaidžiam pagal taisyklės. Blet, sėdėtų 6-1 laimim. Aš matau jau, kaip žiūrėk, bus taip. Skaročiai. Taip, ir tada grįši namo. Tik pabandai, blet, į kokią nors kelionę važiuoti.
Jo, jo, taip ir būt, 100%. Dabar bus taip, taip, yra photoshopas, jis photoshopini save prie visų ten cerkvių, kur jūs norėjot palikomų prie cerkvių. Gerai, pėkit panas pirmas, darom po vieną raundą, jūs pirmas, mes pirmas. Gerai, antras klausimas tada. Antras gražiausia dainininkė. Lietuvos? Lietuvoje. Lietuvos, ne? Gerai, super. Gerai, pirmas, tai man žinokit tikrai atrodo, kad bernams... Čia, čia bet ir vyrams visi, ir vyrai, ir moteris. Jo. Sakyčiau, jėkštytė graža. Jo. Ne. Bet tikrai nemanau, kad jis bus aukštyn, jis nėra populiari. Ne, reikia, kuri yra populiariausia. Kuo čia gėloji tuos antakius? Kaip vienas įsižiūrėjo, tiesiog kitą pažiūrėjo. Bet ne apie jėkštytę pagalvojom. Neduokim jėkštytę. Gėlojas blėt antakius. Kesa? Mes sėdėm su slobus įsižvalgėm, aš taip padariau. Jis ką čia blėt, ant skelnuoja. Ką tu čia kilni? Tikrai nebus, jinai top 3. Atkeras. Ingai. Ingai Jankos kaitė. O tu juokauji? Žmonėm, jinai labai graži. Mus žiūri visi, žino. Mus žiūri visi. Aš nesuskirsiu. Šviesios, protingi, gražios žmonės. Tik tai. Kokia yra seksi? Nu, jinai metų atlikė. Bunkė. Džiazų. Ką? Tik ne mūsų pa. Bet čia jį nėra mainstream. Dainininkai. Iš šokėjai jagam. Kokių dar dainininkai yra? Jordana. Nu, mergos. Mergaitė. Manchester United. Žiūrėkit, aš žinau pirmą vietą. Aš žinau. Ne, blėd, jeigu mes tą pačią pasakysim vienu metu. Nu, na, paneliukės, nu. Nu tai gerai, tai bandom tą jėkštytę tada. Gerai, dabar jau, kai sugėdat, kad nieks nežino, tai tikriausiai nebus. Nu, nelabai žinos. Jėkštytė graži, bet ne apie... Gerai. Žiūrėkit, žiūrėkit. Vaša. Ne. Ne? Ne. Gerai, jinai sekso bomba. Jo, simpatiška moteris. Simpatiška moteris, bet ne, irgi. Aš tai, o aš gyvenu. Negalime, mes nieko sam, nieko negali net blėti. Nemanau, kad jinai aukštų. Aš taip netalyvausiu iš tam kursą dabar, gerai, aš negaliu spręsti, kuri graži. Gerai. Gerai. Inga Jankauskaitė. Gerai. Nu. Gerai, Rilbiškytė, seniai. Rilbiškytė, kas palauk, ką jis sakė? Jankauskaitė. Gerai, Goda Lieva. Seniai, Goda Lieva. Goda Lieva. Arba Karina. Karina Krisko. Pasakysim vienas. Nebepasakinėkim, jie pa. Pasakyk, kuri gražesnė. Įžeisi dabar. Let go the lieva, sakyčiau, ne? Dedam go the lieva. A ne, Rolka? Rolka, ką tu sakai? 100%. Tau su pareigyte tam draugelį esat. Jo, bet kai draugelis... Nebegražim. Mes sakom go the lieva. Aš jau vėl... Gerai. Gota devintoj vietai nori pasakyti. Kiek taškų? Du taškai. Nu, na. Labai. Nu duok dievę. Gerai. Nu duok dievę. Nijo, Nilka užrašyk. Nilka. Nilka. Neli. Neli. Nu? Sakom. Kaip mes nežinom, kas... Jo. Nieko nežinom, blė. Gerai. Mes manom Karina Krisko. Aš tada ne ta trys taškai. Kas jam gražiausiai? Jeigu Eglė ir Gaitytė gal. Vaikas jį. Aš sakau, jėkštytė bus pirmoji vietoj dievažė. Ne, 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 palaukit, palaukit, hebra, palaukit, palaukit, žiūrėkit, neskubėkit. Aš žinokit be bairos. Kokiu gražiausiu? Geriausiu dainininkę? Gražiausiu dainininkę. Rėjaubiškytė. Imam irgi, imam patį topą iš dainininkės. Gerai pradėm nuo to? Rėjaubiškytė. Monik, senė, Monik. Monik, taip, gaip, daug kam būt gražiai. Monik? Nėra, jinai negraži. Ne, ne. Negraži, pana. Savo. Jinai graži moteris. Graži labai. O Bunkė? Ne. Gerai, o kas dar dainu? Aš sakau Monik. Aš galvoju Monik. Ką, pritarėt man? Ne. Aha. Pohu, man jau pohu iš tikrųjų. Monik. Davai, deda Monik. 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 Brūkšnio? Nėra iš viso. Sakiau, blė. O, nice. O, biškytė. Sakykit, garsiai, ką jūs tarėtas? Biškytė, blė. Pamatysi, kur pirmoje vietoje. Dės peliosim. Raundų, darom daugiau raundų. Tai įdomu labai. Jo, yeah. Jūsų. Davai, mergos. O tai jūs atspėt? Ne, ne. Už brūkšnio. O ką jūs atspėt? Monik, atklausyk. Ką? Davai, sėk. Prašau. Davai, sakyk. Nu, tu dievi. Gerai, mūsų spėjimas Oksana Pikul. O. O gerai. Mūsų referents yra šūdini.
Eglė Jurgaitytė. Eglė Jurgaitytė, ne? Ar Eglė Jakštytė? Palaukit. Gražiausia, seksualiausia. Gražiausia. O Jessica Shy, reikia žiūrėti jaunimą, blėt, kas eina. Tai mes jau spėliojam tą jaunimą. Koks jaunimas? Godalievas. Godalievas. Monik, senė, Monik jau. Monik. Monik už brūkšnių. Jinai vaikų. Ne. Žiūrim, ne, vaikų, Monik senė. O tai darom, žiūrėk, dabar gali būt, kad paskutinis spėjimas. Panas, pratesiam, keturis darom spėjimus. Jo. O kam? A, spėjimus. Panas, darom keturis spėjimus šitam raundą. Gerai, labai gerai. Nu, sudeginti šitą? Ne, nesudeginsim, bet... Už brūkšnio bus Jurgaitytė. Aš noriu tiesiog savo irgi valiausiai. Jurgaitytė, aš sakau Jurgaitytė. Kas tai Jurgaitytė? Eglė Jurgaitytė. Kas tai Jurgaitytė? Iš vaikų, Rovyčių. Graži moteris žodžiu. Tai Jurgaitytė, Eglė. O jeigu žinot, ką pisa, Monika Liu. Va. Ne jūs pisit, ne jūs ką. Monika Liu. Monika Liu. O tu kur? Ok, gerai, kad nespėjom. Kas ši, blėt, mes gal Latvijai gyvenam? Aš Latvijos suspėliočiau geriau. Tyną sakyčiau. Tyną. Samanta Tyną. Jezu. Jezu. Jūs tai labai graži. Nesakau, kad negraži, bet gal ne pati graža. Nu gerai, čia nemusipisau. Dabar supratau, kad šitą žaidimą reikia. Čia ne pagal gražumą, čia tiesiog žinau, va džiazų, tai parašiau. Jo. Taip yra, sen, čia yra. Gerai, tai butkutė, pisam, butkutė. Butkutė. Davai. O mes turėtume atsitikti? Ne, ne, hebra, reubiškytė, blėt. Reubiškytė, yra reubiškytė. Gerai. Nu. Gerai. Tai mes turim spėjimą? Turim, mes turim keturis, galiu kartus. Bet mes, palamės vieną. Nes jas jau buvo už brūkšnį. Ne, ne. Ne, dar vienas, man. Nu, davai, dar vieną. Davai, šiaip įdomu. Mes sakom, Inga Valinskinė. Už brūkšnį. Pala, dar darom po vieną. Darom. Gerai. Bunkė. Ne. Pala. Gled, aš sakau bunkė. Sakai bunkė, kas tonku tu sakai? Jis jau biškį. Viskas mano. Bunkė, aš tau garantuoju. Gerai, Natalija, bunkė. Kautau! Yes! Kiek? Oi, kitų nuo aš. Gerai. Natali, bunkeriai. Ne, bet mes pradėjom. Bet jūs vis tiek laimėjot. Jūs laimėjot. Jo, laimėjot. Mes jau spėjom, sakė ne. Ką? Sakė už brūkšnio. Kas? Iglė. Ai, šito ne. Jo. Mes sakom Iglė. Jo. Kiek tas ko? Iglį. Iglį. Čia. Iglį, gerai. Tai viskas, mergaitė. Gerai, o kas dar buvo? Penktoj vietoj. Gerai, penktoje vietoje. Jessica Shy. Sakiau, ble. Sakiau, kad Jakštytė dar. Gian. Gian. Nu va, sakau, jaunimo. Gerai. Bet geras. Džiazų Reubiškytė kelintoj vietoj. Top 3 Lietuvos gražiausias. Dabar Reubiškytė. Tai gerai, rezultatas 4-2. Ai, vienas. Ne, tai skaičiuojam bendrą. 4-2 bendras. Jo, 4-2. Gerai. Gerai. Dabar kažkaip geresnė nuotaika vas tada. Nu jūs atsigaunam. Apie išvaizdą daugiau matyti, suprantu. Jo, negu mes. Kuiliai. Seniai, čia gali būt, kad žinot, mergas balsavo. Jo. Nes čia per Instagram, žiūrėk, reikia tą prisiminti, per Instagramą vyko apklausa, mergas balsavo. Jo, bernai tikrai neturėjo laiko ten rašinėti. Reubiškytė. Reubiškytė, seniai. O buvau už Reubiškytę buvo. Ne, ble. Gerai, nebe 2000. Bet tai buvo kažkada ten sekso ikonas. Seksualiausia buvo moteris Lietuvoj. Seksualiausia moteris. Kaip tai davo tą Ramūnė Balta. Trečias raundas pradeda vyrai, taip? 3-2. Nauja Lietuvos sostinė. Ką paskirtų nauja Lietuvos sostinė? Palanga. Sen tikrai Kaunas bus, ble. Kaunas. Visam Kaunas. Visam Kaunas, jo. Kaunas. Kaunas. Yes. Bet gerai, kad tik tai raund. Čia mums pasisekė gal labiau, blėt, sukrito. Žinot ką, jeigu jūs per 3 spėjimus atspėjat, nors... Nu tas, blėt, tu nori... Gerai, mes sakom Nida. Jo, mūsų spėjimas Nida. Nida ger spėjim. Nes 10 dienų Nidoje. Jo, tai buvo, bet čia iš jūsų rašiau, tai Nida prasiplėjau. Gerai, Vilkaviškis. Nu ką? Nepakutų, nes... Nu, ne. Gerai. Aš galvoju, kad Vilkaviškis. O palanga, taigi, taigi viskas, nu, mažiai. Viskas. Ne, bet jeigu dabar jau mums spėja Nidos nėra, tai ir nebusim. Tai jau spėja Nida. Kublia. Tai dabar mergom vėl. Taip. Tai čia kiti bus po vieną, po du atsakymą. Jo, jo, bet po 3 kartus praspėjom ir iš pagarbos žaidyb.
Gerai, nu tai imam arba Palanga, arba Klaipėda. Klaipėda. Klaipėda su. Klaipėda antra vieta 6. Gerai. Eik tu. Ai. Aš galvau labiau bus pasiskirsti čia na. Gerai. Tai uli, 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 Marijampulė. O Palanga? Ai, negaliu spėti. Žinai, kas gali būti? Šiauliai bus pribalsavę. Per Lietuvos. Panevežys. Nu ką čia pribalsavę? Mažiau nei šiais. Tik kad čia tiesiog miestai mažėjimo tvarka. Jau mes laimėjom šitą raundą. Mažėjimo tvarka. Nu tai, žinai ką. Marijampulė. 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 O. Paskutinė. Mano mama čia balsavo. Čia, čia, rolai. Penkta vieta. Ai. Nu tai sen, bus Panevežys ir Šiauliai, nu. Viskas. Gerai. Tai sakom, gerai, Panevežys. Šiauliai. Šiauliai. Gerai. Panevežys. Alytos. Aš galiu sakyti, Palanga. Paskutinė vieta vienas. O. Trakai jaučiu dar. Gerai. Trakai. Tai žodė, Vilnius, kad ir patelšiai. O kodėl? Vilnius. Telšė. Telšė. Prie ko čia mūsų? Telšė. Antra Lietuvos. Keturi. Du. Du. Parodik dabar žmonėm. Gerai. Telšė. Ir aš iki. Jo, Valane. VNO, TLŠ. Vėl Vilnius yra naujoji Lietuvos. Te ir kū yra telšiai. Šiaip rolas gražiai rašo visai. Kaip žmogui, kuri nemoks, nesupranta, ką rašo. Aš spėjimo būdu. Aš spėjimo būdu darau. Mes ar taipės, ar į kitą pusę. Dabar, kai sumutėjom pirmą klasę, ruošiamės taip. Pasisekė, kad mes pirmi pradėjom. Jis irgi Kauno būtų. Jo. Pariškai pasisekė. Dabar jūs pirmas pradedat. Jo. Bet čia jau nebus toks klausimus, kur aš... Nu, bus, kaip bus. Rezas yra 5-2, ne? Ja. Bendras, jo. Gerai, jau mūsų nenuplaukė. Ir dabar viską lemiantis iš 10 taškų raundų. Gerai, mėgstamiausi keiksmažodžiai. Blet. Tikrai bus 100 balsų, blet. Nu, aš siūlau. Įzė dar yra. Bet, nu ką daugiausia? Gerai, blet. Jo, blet. Blet? Mhm. Pirma data, 80. Yes, yes, yes! Gerai, jeigu mes visi tris dabar spėjom... Tai antrą, nachui, tai dedam. Kurva, aš mano matau. Arba kurva, arba nachui. Kurva. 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 Kurva vienas. Kurva vienas. Tai bus nachui. Nachui. Gerai, mes sakom, nachui. Antra vieta penkia. Nu, viskas neršavėjom. Gerai, čiulk bibi. Čia vietoje. Tai tada, pala, kas dar? Pideras. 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 Suka bus. Pizė. Suka. Bibidėjau. Bibis. Bibis. Gaidys. Lohas. Nachui. Bid. Jo. Okay. Jo. Nu gerai, okay. PZ ir blaikščio. Mes šiandien sudeginsim tas visus klausimus. Jo. 3-5. Gerai, 3-5. Gerai. Mūsų eilės pėt. Dėjimas truputį. Parodi. Rolka tik užrašė iš kart nubraukti. O tu parodik rolką, kai užrašai, kad žmonės... Ai, pizdu. Nu čia toksai buvo greitas. Jo, greitas blitz, raundas. Blitz raundas. Gerai. Tai mums, jo. Alkoholiniai kokteiliai. Geriausia, mėgstamiausia, ne? Ten Kuba Libre, aš geriausia. Manau, aš jau. Arba Mamelins. Kuba Libre, žinau. Kuba Libre, sakai. O nebus viski su kola? Mojito. Ne. Mojito. Viski su kola ir yra Kuba Libre. Gerai, Roma su kola. Gerai, bet aš buvau tikrai, nes yra ir tavina. Aš už. Džintonikas. Pisam, džintonikas. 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 Jo. Džintonikas, trečia vieta 20. Galvau daugiau. Gerai, dabar tylim. Nu, Margos. Manhattan. Kur jūs abit visai. Jo. Sako? Nu gerai, mes į mergas atsižvelgiam Aperol Spritz. Čia mergas balsavo vien. 23, bet tai nėra taip daug. Pisam. Gerai. A, špritz rašyktis, nes GTAS po to nebeatsimins kažką čia. Kas čia? Gerai, bernai, žiūrėkit. Mūsų fanai. Aš manau, jie vodys su sultim geriam. Mergos. Ne. Kuba Libre bus. Kuba Libre, ne? Mojito. Aš sakau Kuba Libre, žinok. Mojito. Pisa Mojito. Kuba Libre toks pasenęs jau marozų gėrimų. Visi geria apie Kuba Libre. Žiūrėk, palauk. Nu, galim... Prabalsavo nauja sostinė Kaunas daugiausia.
BMW daugiausiai. Nu, tai va, žinau, kas balsuoja. Jo. Kuba Libre. Žinau, kas balsuoja. Pisam, Kuba Libre. Tai tikrai nemanau, kad mohitas kūrė, ten pasakyti, mohitą namą. Na, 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 Kuba. Mohitą ir kubitę. Galvoju, bičius. Vienas kubitė. Jo, kubitė. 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 Kubičių pagėrė. Kubitė. Kūrmė! Devyni tik tai? Tai daug. Gerai, mūsų eilė, mes sakom mohito. Su ledukais. Dar turime šansą išsigelbėti. Neturi. Dar turi. Kiek 20? 3. 21. Ne, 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 palauk. Kiek buvo, kiek buvo? Mohito 21. 21, mohito. Tai gerai, 21. Ai, net tą spalvą panaudoji. Gerai, dabar padėk biškį talentą, mums reikia pažiūrėti. Galminę, gali palaikyti su stonkom, ja. Ne, ne, dabar, žiūrėk, mes dar galim išsivartyti, žinok, jeigu ketvirtą atspėjom, dar čia, žinok, galim išsivartyti. Gerai, Manhattanas yra, ne? Ne. O ką aš jau prašiau, šritas, blėt? Šritas, šulcas. Jo, bet pasimėjau. Gerai, džintonikas, Kuba. O mes turim paspėjimą. O mes tu... Koks dar? Palangalės. Turim turėti, jeigu jas prasdavo. Viski kola? Viski kola. Karaliava ta kola. Arba gali būt. Viski kola, žinot. Atsiprašau, jūs dar turit spėjimą. Šokoladą kokią, blėt. Ne, ne, ne. Jūs dar turit spėjimą. Ketvirtoj nebus, bus kai septintoj. Margarita. Viski kola, gali būt. Jo. Mums reikia surinkt. Atsuktuvas. Mums bent 15 taškų reikia surinkt. Ne, plau. Blė. Gali būt. O jeigu Vladimir... Ne, šitus jau pasakė. Gali būt, jo. Galbūsim Vladimirį. Tomai su vodkė. Manau, gali būt šitas. Vladimir, negi, bet negeri, žinok, mergos. Vladimirį vis tiek negeri. Ne, bendru ne. Mums reikia ketvirtą vietą. Žiūrėk, yra špricas, mojito, džintonikas, visi bobiški gėrimai. Vat džintonikas toks jau biški vėlkesnis. Tai, tai automatiškai Long Island'as atkrenta. Bet Long Island'as... Ne, pripisim. Lemba... O gal Long Island'ą pisam? Žinok, kas dar... daug kas geria, kad pripisti tiesiog. Ir ilgai geriasi daug. Svarbu, kad dar lenteliai būtų. Davai, Long Island'ą. Pisam Long Island'ą. Šešta vieta, sėkti. Prapisam. Pedelinės kartą. Aš matau, mes geriau pažįstam jūs, bet jūs geriau pažįstat fanus. Mes sakom Mimoza. Mimoza. Nope. Sakiau, blėt. Čia bobas. Tai. Aš čia per slonės. Aš atsiprašau, nu labą dieną. Kelintais metais gyvena. If you like pina colada. Kada esat matę Vilniai, kad gerti kas nors pina colada atsisėdės? Nesu matęs, kad užsisakyt būtų gali. Jo. Kiek taškų už pina colada būtų buvę? Pizdu, kitam kartu. Gerai, bet tai kas laimėjo šitą raundą? Mes. Jūs, mes. Vienuolį. Mes. Blemba, tai 4-5 dabar. Ok. 4-5. Koks rezas, Davilė? 4-5. Nes Kristijus į jokį kelionę čia net nesižvūsiu. Net neturėkite viršiui. Kiek mes turim dar raundų, Davilė, likus? Gerai. Gerai, gerai, viską, take your time. Trys. Sen, mums reikia laimėti bent vieną, kad bent lygiuvai. Jo. Ja, bent lygiuvai. Nu jau pizda, prapisam. Aš žinok, turiu nuojautą. Jo, jo. Ir aš galiu pasakyti, kad jau, jau pizda. Jo, ir tas, blėt, Belvederio dvaras nakui ir... Supisa viskam. Supisa. Nu gerai. Atostogas Lietuvoje. Kur tas? Pradeda mane. Kur labiausiai atostogas? Mes pirmie, ne? Vieta. Kas pirmie spėja? Tai gali ne mes, miestas, ar jūs? Ne? Bet mes pirmas, jūs pirmas spėja. Jūs, man atrodo, spėja. Gerai. Šiaip, realiai galvojant, sakyčiau vieną variantą. Aš irgi, Palanga. Bet yra ir kitas. Yra kitas. Tai sakykit, mes nepaimsim vis tiek. Nes dabar labai ant bangos ir tas. Bet... Dabar taip gudriai kalba, kad mes nesuprantam. Aš manau, kad tas... O mes nesuprantam. Tas, apie kurį jie nesupranta visgi, manau. Nu, nes... Aš suprantu. Žiūrėkite, jeigu Aperolis pirmoji vietoj. Aš tai nekirčiu, tai... žino, ką sako. Aperolis yra tas pats, kas... Nors negalim pagrindinį jums variantą. Mm. Sodus. Jo. Aš sakysiu sodus. Nu, tai tu nežaisi. Mes žiūri tik... Prie ežero. Prie ežero, da. Nes galim. Trakus varia. Namorė. Nu. Aš tai siūlau. Nes jie atsakys kitą tą variantą. Taigi, gerai, tai... nu pizdum. Sakom, kas populiariausia atrodo, tai turėtų būti, nu, Palanga. Gerai, pirma vieta bus Nida, Hebra. Taip. Galim taip sutart, ar ne? Bledi, o ne šventoj?
Nu, ne, visiems, nenuvertinkiu tik mūsų žiūrovų. Nu. Aš šviesesnis žiūrovus matau. Visam nida, ne? Nu, žinai, aš labai norėčiau. Seniai, čia norimiausia, ar čia? Žiūrėk, jos reikia žiūrėti, kas ant bangos dabar, nes Agnė išpopuliarino tą nidą. Ir žmonės, kada nida, balsavimas vyko užvakar, tai dar ta nida dar sukas. Nida. Mes čia šnekam apie nidą visą laiką. Nes dar Agnė merčą paleido. Nida, 10 dienoje. Nida. Yes! Ačiū Dievui, Dievui. Pirma vieta KM9. Gerai. Nu, mergos? Nu, turit be klaidų varytą. Turit per vieną surinkti. Ne, tai jau nepasivysim, jeigu 14. Klausyko, gali būti Dovilė prie ežero, pavyzdžiui, sodyba? Gali. Sodė, sakysim, sodė. Ne, ne. Namie. Ar čia tik tai miestai? Ne. Čia irgi gali, nu tai va. Gal savom prie ežero. Sakom? Nu, varo febra labai. Pas tėvus gali būti. Kur dar? Ja. Geras, kur patinka tas savo? Man niekur nepatinka. Sodyba. Bet ne, nežinau. Ten, kur vyrui zaibi. Nu, bet yra ir ten, kur su vaikais galima. 31 vietų. Ten, kur vaikams yra užsiėmimo. Pas močiutė kai. Kur jūs, panas, norėtumėt atostogauti? Nida. Nida. Kodėl nesakėt ten, Nida? Ten, kur vyru nėra. Va taip. Ten, kur vyru, nu. Okei. Okay. Galės tave išsiųsti į moterų kalėjimą. Jokavau. Nu, yra dar šiukoj, iš tikrųjų. Birštonas. Nakvosim jau atskirai. Birštonas. Tai prie ežero aš siūlau. Druskininkai. Arba kaimo turizmus sakyvo. Bet čia ilgas žodis. Vasarą visą druskininkose labai linksma. Ne. Marijampolė dar gerai. Alytui labai fainai. Arba pas tėvų. Nemuno vingė. Kaime. Per šventų. Gal kaime. Du bus. Garantuoj bus du kaime mėgstu. Vis keturi miestiečiai kaime liks nakvo. Jurgis Antanas. Aloizas ir Mar... Priežiūro. Priežiūro. Druskininkai šaunam? Ne. Pakartok dėlė klausimą. Ai, reikėjo ir plačių mąstyti. Tu stagauti Lietuvoje. Pysim šventai. Šventai rimtai. Aišku, šventai. Aišku, dedam šventoj, paršelio rojų. Gerai. Aš, bernai aš sakau, davai sakom Birštonas. Gerai. Birštonas. Druskininkai, aš sakau. O, maldės. Jūs nemokat atostagauti, mergas. Jums kažkur įpalėkti, į parduotuvę, nuteikti jums kažką. Bet kažkas dar yra ketvirtoj vietoj. Vis tiek jau pralaimėjau. Tarp 10 taškų gausit. Nuspėkit dar. Klaipėda? Ne. Nėra. O. Šešta vieta 5. O galima tokias paima prie jūros? Ne. Nėra. Ketri. Kaimas. Kaimas. Nida ir kaimas. Okei, šeši. 6-4, jo. Nu, jums dabar pasą būdų raundus reikia laimėti. Tai jums reikia pasiduoti dabar du raundus. Nereik prasiduoti niekam, nieko čia nereikia. O čia jau čia nulemti šitas, ar bus dar vienas žaidimas? Nežinau, ar bus dar vienas žaidimas, ar čia jau lemiamas? Fuck it, screw it. Suck it. Nu, Daviliukai, nustebim mus. Gerai, pats pirmas, keptą duoną. Ne, mes pradedam. Mes. Ne, jie pradedam. Nu kur? Iššokom truputėlį per trukėlį ir sugrįžome su... Ledais ant stalo. Taip. Pauls švenčia jau 50 metų taip. Savo gimtadienį. Aš noriu citrininį. Jubiliejų. Šiaip, Jeva užrodė, šitie ledai yra nuostabu, šitos purgas. Labai patogu valgyti ir faina. Tai labai rekomenduojam. Kas mėgsta papildomai saldžiai, aš mėgstu, pavyzdžiui. Tai man va čia va saldumą per mažai, o čia saldumo kaip tik. Nes yra su pabarstukais. Citrininė laimė, bet aš tai valgysiu spurgytę. Aš subuliu, o bandėt subuliu traškų? Jo, aš bandžiau. Ragauk man tai. Gal įdomu. Skanus vaikai nemėgsta mano, tai geras bairis. O su kuo šitie? Aiklasikiniai čia, ne? Citrininiai. Per kitko, ta proga, kad švenčia dabar Pauls 50 metų jubiliejų. Jie yra pasileidę konkursą, kuriuo metu jūs galite sušokti šokį pagal jų dainą. Labai paprasta rasti TikTok ir Instagram'e. Ten, kur tu kritai. Ai, matėm. Ten, kur aš nukritau. Ir sušokę tą šokutį galite laimėti kolonėlę nešiojimą. Tai būtinai sudalyvaukite, aš manau, kad labai lengva laimėti. Jų gimtadienis, bet jie patys polsai dovanus dovanojo. Daug gražių atsiminimų apie šitos ledus.
daug apie jį šnekėjom prie tiesiog podcastuose, bet man atrodo ir tai populiariausi ledai, labiausiai traukiantis sakė ir kai nebežinai iš daugybės ledų, kurį išsirinkti, visada tu pasiimsi pols ir būsi užtikrintas, kad bus labai skanu. Taip, man skanus tiesiog vidus, kad nėra riebus ir atsigaivini iš tikrųjų, o neapsunksti nuo tos maribumos. Grietinėlis. Best. Labai skanus. Tai čia aš pols vaikys įvalgydavo, ne? Jo, jo. Jo, jo. Aš jau negaliu patikėti, kad 50 metų jiems. Tai visiškai klasikiniai jiems pagaliukai. Ar septintais metais? Septintais. Eik tu, na, pač su vietmečiu sen. Jo. Tai čia, kas Chruščiovus valdė Lietuvą, ne? Jo. Ir septintais ir buvo metų receptas. Jo, tas pats receptas. Tik susikūrė, ai ne, čia septintais metų receptas. Aš gavau laimėjo metų receptas, apdovanojau. Ai, kad jis, Tai ta pati receptūra, kaip ir sakyti. Tai čia, žinot, kaip sakydavo, kai tam mūsų tėvai ar seneliai sako, va, sovietų laikais, tai bent jau maistas skanus buvo ledai visokie ir panašiai, nu tai va, tai yra 71 metų receptas, tai ledai nepasikeitė. Jeigu galvojate, ar yra laiko mašina, va, galite pakeliauti. Man tai kaip tau su traškučiais. Gerai. Bet aš nevalgyčiau, nepasakyčiau. Aš jaučiu struktūrą biškį, tą konsistenciją kitokią, bet nepasakyčiau, kad su bulvių traškučiais. Mes nešauno, kad čia, o, čia bulvių traškučiai. Tiesiog tas toksai, žinai, kur kramtai tą glaistą, ir kuris turėtų ištirpti, o čia lieka dar tos kitos skonio dar tokio, žinai, taip, kaip prasijoji. Aš tai vaikystai labai mėgdavau ledų pasiimti ir taip čipsų ir kabinti ir valgyti. Man skanu labai būdavo. O su bulvytėm free? Ledai su bulvytėm free? Skanu irgi. Vienoje vietelėje tokiai. Gerai. Liek neš ledų sudėti. Ne, nu, tai valgyti aš pastatau. Kok aš nunešiu. Po ledą. Žodžiu, mes pabaigėm valgyti ledus. Ok, tai dabar mums reikia atsakyti užkandis prie alaus. Ledai. Ledai. Pauts populiariausias. Ledai su čipsai. Aš tai manau, kad koinis. Ar kepta duona ar čipsai, bernai? Manau... Mergas, žinau. Čia bus mergas balsuoja. Pirma, antra vieta. Ai, mergas. Dabar kepta duona gal. Aš manau, kepta duona. Sen. Aš sakyčiau čipsai, žinau. All time best. Nu, jo sakys čipsai. Ar sakom, kaip tu duom? Jos jums kitą variantą vis tiek. Į kurį mes pasakysim, jas kitą paims. Tai labai galim prašauti dabar. Jeigu pasakysim antrą vietą, jos tikrai pirmą atspės. Oh, koks tu gudras. Nu gerai, aš tu manau kaip duom vis tiek. Atšypsiai. Aš kur čipsiai. Nu, pala. Davai, kažkaip nusprendžiam, sugalvojam. Mergo. Kurį jūs norite? Nesakysim, nu, tai jau nesakysim, nesitariam. Tikrai. Vis tiek bus pirmoji, antroji vietai. Reikės trečią atspėti. Bet supranti, čia tie taškai labai... Čia irgi... 10 taškų skirtumas gali nulemti kelionę, ar bus į Graikiją, ar į Ukrainą. Nebus jokios kelionės į Ošimą. Ar jie nykščius jaučiu, kad busim kelionę. Čipsai lengviau prieinami, mes čipsus reklamuojam, čipsai visur pardė yra. Nu, pisim čipsus. Čipsus. Bulvių traškučių. Antra vėlėk traukia. Kūra. Nu tai, mes belieka, Hebra. Taip. Arba bus kiek ten tie riešutai. Žuvų pirštelį spėkit, aš visada prie lauk žuvų pirštelį. Nu, sakyk. Keptą duoną. Keptą duoną. Jau, na, kur pirmą šitą galvą, tai jau 50. O paskui... Susinervinos. Labai. Gerai, trečioje vietų pohų man. Ne, nu nebedasivysim jau. Jo. Bet pala, tai žaidžiam, žaidžiam. Žaidžiam, žaidžiam. Tai riešutai, nu. Rieštai trečioje. Rieštukai. Ką jie, kurva, ėdų? Ką jie? Rieštukas, bet būna vobla. Džiavinta žuvis tokia. Vobla. Grįžtai, špėkai, vobla. Žvenk, žvenk, ir bus trečioje vietoje. Aš spėčiau. Aš irgi, vytintoje dešrelė. Svūris arba vytinta dešra, kažką tokius. Dešra, prie laus dešra. Tikrai bus vobla ponė. Tai kas? Gerai, dešra, vytintos dešrelės, ten visą tie dalykai. Tai trečioje vietoje bus kalmariukai. Ne, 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 ne. Sūris, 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 sūris. Prelaus? Sūris. Sūris, taip. Aštuoni, sūris. Aštuoni, sūris. Taip. Keulių ausis. Nu, supratau. Gerai. Jasne. Antras raus, prelaus. O, geras. O. Tai, okei, okay, nu ir ką, paskutinis, ane? Tai mergino, šitą mes laimėjom. 5-4? 6-5. 6-5. Yes, yes, gerai. Tai čia dabar toks jau... Tai bus lygiosios, žiūrėk. Čia toks, kurio, oh my god. Pirmas spėjo. Gerai. Mes spėjom pirmas. Wow! Senelizai. Bleč. Sorry, bet sakysim, lova.
Nu tai. Nu blemai. Mes visur kitur nėra taip. Aperolis, Nida ir Lova. Žinai, negali sakyti automobilis. Paplūdimis. Nu, paplūdimis, sakyčiau. Bet ten iššiknas mėlis krenta. Tai. Nu, bet ir mašina. Nu, sako. Tai nepato. Ne, manau bus. Bet čia neklausia seksual. Kaip turėtų, nu, būti. Arba... Palaukit, nu, bet aišku, jeigu čia... Dar kartą klausimą perskaityti. Mėgstamas. Blemba visi žmonėms. Lova. Lova. Nežinau. Ne, palaukit. Hei, ble, to vėlė, nu, come on. Nu. Nu. Pirmame to, kiekim dublę. Tai lova, kiekim to vietoj. Ką jūs galvojate? Taigi pasakė lova. Ne, dar mes galvojam. Arba bus mašina. Kaip gali būti nepatogu? Nu, bet žinai, kur visi žymi, oi, aš tipo mašinui pastoviai. Kaip tai rūpėjau šitą daryti, tekstamiausia vieta, seks išskyrus lovą. Va tada būtų visada tinka. Gerai, imam lovą ir viskas. Nu, bus antroje vietoje gerai, lova. Ačiū Dievai. Ačiū Dievai. Tik. Nes jau galvojau, kebrai mašinai labai. Gerai, patinti. Mes dabar atspėjom antrą, trečią, ketvirtą laimim šitą raundą, karočiu. Be šans. Mašina. Bus 12. Palapinė. Nu, Nika, ką tu darai? Palau. Ir kas dar? Aš tą palapinę. Ir, gamtoje. Ir pas gamtoje. Mamą. Pas mašina, palapinė. Ir kodėl tris variantus jie spėjo? Vieną. Mašina. Nes taip mašina. Žaidimus pakrypo tokia vaga. Mašina, Davilė. Nėra. Nėra? Nėra. Kur jie pisas? Gerai, ant stalo. Ant stalo. Kur 37 žmonės pisas? Ne, bet nepatogu. Kulikė. Jo, klube. Klube, tu likė. Tu sakėjai, mylėjusi klube. Mes visi mylėjusi klube. Šiandien dar eisiu pasipist, bled, į klubą. Matarkim. Matarkim varys. Davai, pabando. Pabandom. Visai, niekada pabandom. Dušė. Taip. Trečia vieta, aštuoja. Kaip įdomu, kas antra, jeigu ne mašina. Antra vieta virtuvė. Grinai, blat. Prie gartraukio. Davilė, virtuvė. Ir dar parūkai kartu. Sen, kodėl spėliojo toks virtuvė? Nes seniai, šiandien trys lovą. Mes galim dar antrą atspėti, bet kas bus antras? Tipo gamta, gamta? Yra, arba... Man patinka, kad jos, ne, kad geras, kad jos susikūrė, seniai. Jos ką tik prieš du raundus jos sėdėjo žemę pardavusios. Sakė, nieks niekur nevažiuoja. Tuoj. Nieks niekur nevažiuos. Dabar žiūrėjau atsigavo, sužydėjo. Pinigų įmonėje nėra, bankrotas. Pagalvokit, visai smagu gamtoje. Nu gerai, gamtoje. Ai, ketvirta. Koks aš tris sakiau, palapiniai. Ne, palapinė gamtoje būtų, ne? Gamta, nu bet gal palapai. Laiptinė, sen. Priznai. Ant stogo. Antra vieta svetainė. Stogas, stogas. Ant sofos, tipo. Ant stalo. Sofa. Pala, tai, pala, tai mes turim nuspręsti, kurį sakom. Gerai, keturis antrą sakom. Sofa. Sofa. Eik, gal gali būti Nida? Nida. Koks atsakymas? Nida, blėt, geriausia vieta pysti. Pala, gamta. Ne, ne, ne. Lova, mašinas, jeigu nėra, tai... Liftas? Ant žemės. Ant žemės? Nu, bet ne, ant grindų nesakys. Gerai, liftas gal tikrai, bet tūlikas jaučiu bus. Tūlikas. Bet tai ar ten patok, bet ten skalbenkis kokios gali normaliai? Vonios kambarys? Pala, bet čia... Spėjom, klube. Ne. Ne. Kas buvo? Paplūdimis. Paplūdimis. Atspėjom. Sex on the beach, prašau. Viešbutis palapinė. Viešbutis palapinė. Pirmoji vietoj. Viešbutis nepagalvoja. Pirmoji vietoj tikrai. Jo, pirmoji vietoj. O tai neturim raundo... Raundo tokio, kuris nulemtų. Tikriausiai tai reiškia, kad visi kartu važiuojame. Ne, važiuosim kartu. Geriau jau nevažiuos mano lėvoną. Aš jau... Arba visi važiuojame, arba visi nevažiuojame. Ne. Aš tai jau matau viltį, kad gal mes išvažiuosim. Aš pabūsiu namie. Gerai, galiminė einam į koridorių biškį. Mes dar turime ją žaidimų. Ja. Gerai, reikia jį padaryti mum. Gerai, po pertraukėlės. Galės nulemti, ar čia kaip? Ar... Taip, taip, jis ir nulems. O dieve, prašau, padėti. Man... Jo. Žaidžiam Dungeons & Dragons. Žaidžiam, nebijokit, mes čia viską taip sustatėgavome. Pasiruošėm trečiam žaidimui. Kas laimi kašį, tas laimi vilį. Gavai lenkia rankas, čia dabar jis aiškia. Jo, jo. Žiūrėk, kaip dinamika pasikeitė mūsų kambarį. Kas ką nugers? Žiūrėk, nuėmam tą belvederį. Siūlykite.
siūlykit, kaip, kur jūs galėtumėt laimėti. Kokioj dimensijai. Žaidimą. Kokioj dimensijai prašmas laimėtumėt. Jo. Project siūlykit Runaway, kur reiktų siūt rūbų. Nepasiūtumėt. Per dieną. Aš garantuoju Stonks geriausiai. Jūs ateitų kaip žvaigždė. Ir top modeliuose tikrai jūs geriau pasirodėt. Galim sukrosinti. Nuvarom pas gelažniką, pasiemam 6 krosinius ir išvarom mišką ir kurie 3 pirmi grįžtų. Jo. Aš manau, viskas puiku, draugystė laimėjo, nieks ne. Ne. Paskutinis raundas, paskutinis žaidimas. Jokių draugysčių, jokių atlete. Meilių. Jo. Viskas arba nieko. Pasiruošiam žaidimui ir važiuojam. Ir aš nemeluoju, visi absoliučiai klausimai buvo apie tave, kai mane pasisadino. Ir aš norėjau žemį prasmėgti. Nu, kuriu, nu, blėt, kiek galima. Tai čia būtų lygiai tas pats dabar, manau. Kadangi tu neduodi intervo, apie jį per tave. O kokia Manto Katlerio pozicija? dėl gėjų. Jo, kur viską, jinai. Kokie jūsų ateities planai, tik Manto. Jiem, ten piderastai, jie visi. Ir žinai, kur aš žiūriu po to per telikę. Kur, tiesiog nežiūriu, kai laida iš pradeda eit žinutės, ką ten Aistė apie tai priešnekėjus. Ir Aistė, ten sudeginus tiltais, jisai nekenčia savo fanų. Ja. Aš galvoju, gal reiktų patrolinti. Jam yra nesvarbu. Davai, nesvarbu jam. Ai, patrolinam šitą gyvenimo būdą laidą, aš apsiverkus visą sėdėsiu. Man depresija, aš negaliu su patrolintume. Patrolinam, aš darbą nebegaučiau gyvenime, jaučiu. Ja. Tave nuskriaušiu, baigtų man visas laidas. Vis. Kaip galima man patrolinti tokią laidą? Nu, tai pasakoj. Man tai va šitas patiko, jeigu. Pasakoj, kad nieščiasi. Jo. Nieščia man. Jie ten viską rašosi. Jo. Eina, na, tu alga, man to alga yra 25 tūkstančiai eurų per mėnesį. Jis mane muša, man patinka. Rodo banko, tai aišku, screenshotų prisidarė. Įmonės pradeda rodo. Pažiūrėkit, kad perka viską išleidžiant statymų. Jo stat, o jis ir stato. Pažiūrėk, jo stato ir mane muša, o kai pralaimi muša. Pažiūrėkite, pasidažiu namai. Galvo, blėt, sėdi. O man po širdį mažasis angelėlis ir neaišku, ar jis iš vis šipa. Kas, Aistė, jūs ne šia, jo? Ir neaišku, ar jis iš vis pasaulį, nes Mantas mane lūpa. Neaišku, ar jis tai Manto? Manto neaišku iš vis. Jo, čia neaišku, ar Manto. Einam į kiemą, gal dengimų parašyti. Padarykit arbatos, nėra vandens. O galima su tualetą, neikit geriau. Tai kaip vandenį gaunat? Iš tūliko, kur apiplovimo jis šiknos, ten prisipilami į čia. Man tas, kai nebūna girtas, nueina dar pas... kai negirtas, jisai dar nueina dar žmogus pas dar parneša. Bet va, parėjo prisigėtas, pakirtas, akirbimas. Bet paskutinį kartą buvo pas tokią kaimynę ir ta kaimynė eina prostitutė. Tai jis dabar pas ją visada eina. Tai, gerą būdų. Gerą būdų. Seksą daro. Visą algą. Bet aš jiem atleidžiu, aš visą myliu. Aš tik tai taip matau tos kaimynės langą. Pro balkoną pasižiūrė, aš keurai matau. Visas jį ant sofos. Yeah. Baigė jis ant sofos, baigė ant veidą. Užuolaidą bylį valas. Aš prieš tai jau išėkės. Ir pas visą nešą užuolaidą plaut man. Gėdo prie žmonės, nenorėjau nieko sakyti, bet nebegaliu tylėti. Reikia visiems pasakyti. Aš niekam nesakiau, bet neišturėjau, dėl to skambinu žurnalistam. Iškart, jūs turit visi žinoti. Pirmas, aš pirmą tik pagalvojau, tai man Gradauskinė iškart. Rūta, aš tik jums noriu papasakyti. Šitai ir visai Lietuvai. Lazdauskinė, kokia ten? Lazdauskinė. Aš galvoju, man tik jisai tai pakėlė ranką, aš iškart... Eik tu nakui, galvoju, Lazdauskinė. Eik tu nakui, Lazdauskinė. Nu ką, Hebrytė, šaikytė. Turime naują žaidimuką ant stalo, paskutinis raundas. Ir kadangi baigės lygiai, turėjo Davylę Doską nupirkti bet kokį žaidimą. Kokį? Dabar aiškinsimės, kas čia vapšė per taisyklės. Atnešk taisyklės. Kad mes žinotumėm, kas važiuoja į tą jobaną Ukrainą. Taip. Ar mes važinam, ar jūs jau? Kortelės atrodo taip vat iš vienos pusės. Iš kitos pusės yra skaičiukai, tai yra kaip čia termometras teorijos. Misery ne? Index, tipo mizerija, ne? Jo. Kiek blogai tai yra? Jo. Pavyzdžiui, partner screams ex-lover's name during sex. O dieve. Kiek jūs galvojat, šiaip va, pažaidį, kiek maždaug nuo 0 iki 100, kiek tai yra misery 100. Index? 100. Kiam. Mats, ne moteris sudarinė, 15. Nieko baisaus. Ta prasme, 100 yra, kai tu, blėt, visą atmintį prarandi, va, tautą lamnyžę. Tau nori pasakyti, tau tas pats yra prarasti visą atmintį? Ne. Man tas pasakytų... Atsiprašau, tai kodėl 75 kartus 5 yra drink a vomit milkshake? Tai taip. Vėmalų milkshake'as. Norėtum? Norėtum iš vėmalų. Ar geriau, kad vardą pasakytų? Nu.
Kuris ar vėmalų svetimo žmogaus išgert kaip milkšeiką. Bet negali būti taip arti visiškos. Gali būti. Gali. Savo prasme, man čia nesusijęs. Taip va, ir mes traukiame korteles ir turime, turime tris laipsnius ir mums reikia ištraukus kortelę atspėti, ji eina prieš mažiausią, per, už vidurinės ar už, už didesnį. Mes turim. Amerikiečiai. Apatiniai vidutiniai amerikiečiai. Klausim, žodžiu, plokščia padanga, flat tire, keura padanga, 600, nedaug. Jo. Tada galvos trauma, kai prarandi 10 IQ taškų, 8-700, labai daug. Daug. Ir visiška amnezija 9-7. Nu, čia jau praktiškai. O, o kokia skalė? Nuo 0 iki 100. Palauk, negirdėjau. Tai 0,5 yra mažiausia, kai jau atsistojant Lego kaladėlės pas mus taip. Yra. Jis tada... nesutinku visiškai. Man šitas eina šiek tiek skauda. Bet gerai, suprantam maždaug. Nu, čia kad orientuotam. Taip. O aukščiausias 100? Bendradarbis pavogė tavo priešpečius, tai 7 įvertintas. Ja. Suprant, ir šitas aistė yra, aistė, šitas, pavyzdžiui, yra nu, pusę minutės tavo. Jo, ir praeina. Žinai, dėl to greit praeina. Šitas, šitas gali visą dieną. Visą dieną susipisęs, buvai susiplanavęs ir sunkiai dirbti. Čia vėmalų kokteilį gerti. Nu, tiesiog stresas, daug streso. Mm, gerai, supratau. Tai gerai. Mes ištraukiam kortą, pasakom, kaip vadinasi, ir jūs pasakot, kur dėtumėt pas... Gerai, taip, jo, jeigu atsiem... Kaip pavyzdys, sužaikai vieną pavyzdinį. Gerai, major earthquake, didžiulis žemės drebėjimas. O, aš sakyčiau čia. Taip, taip, didelės pasiekmės. Nes gali namai sugriūti, kanalizacija nebeveiks. Būtumėt atspėjusios. Jo. Nes tik taip vienu balu aukščiau už vėmalų kokteilį. Aš vis dar nesuprantu, kodėl jis taip aukštai. 7-7, ja. Dabar jūs mums vieną užduokit. Frostbite, lose 7 toys. Taus. Nušali žodžių kojas. 7 žaislus prarandė. Ne, nušali kojas ir 7 pirštus nupjauna kojos. Tai 8-3. Tikrai biškai. Matėjai, blemba. Taip. Tai dar vieną traukį. Gerai, tai normalu ne, dabar. Jau žaidžiam normaliai. Jau žaidžiam normaliai. Jau išsiaiškinam viską. Kiek yra, kiek dabar atraukimų? Kas pirmas surenka 10 kortelių, tas laimi. Yes. Gerai. Tai kas pradeda? Mes? Ar jūs? Nesvarbu. Baigiam žaidimą. Mes. Merginą. Trauk jėvą. Varyk. Tik nerodik vėl dabar jam. Dabar supratau jau. Ir tiesiog jo. Praleidi 5 metus. Kalėjimą? Jūs galit, panas, pasitarkit, kad tiksliau apibūdintumėt. O kaip šitas turėtų būti? Ai, praleidi trečio pasaulio šalyje kalėjimą. Taip. Ai, tai laimė. Tai Baltarusijai. Baltarusijai, jo. Gerai, Baltarusijai. Seniai, blečia bus stiprų. Čia bus sunku. Bet čia nebu... Blečia bus baisiu. Čia bus tarp... Aš sakyčiau, tarp galvos traumas ir amnes... Tarp 8-7 ir 9-7. Jo. Bet kokius... Manau, daugiau už 8-7. Už 8-7. Jo, jo, čia bus galėjimas. 9-1, 9-2. Labai... Kiek metų? Čia vienas blogiausiai. Ne, blogiausiai dalykų gyvenime. Ne Švedijai čia sėdėti. Jo, jo, jo. Tai mes sakom, tai būtų tarp 8-7 ir 9-7. Kiek? Pralaimėjot. 86,5. Eik tu nachui. Šalia. Supratau. Biški labai nedėkingai mums iškrito kortas. Na gerai. Jau labai. Gerai, nežiūrim. Mes dabar, ne? Palaidota gyva. Jeigu jis palaidotų gyvą. Ja. Tiesiog sakyčiau, čia to aukščiausia. Žemalų kokteilį vienas blogiau. Vienas iš aukščiausia. Buried alive? Ja. Bet, aš norėčiau pasakyti, kad tai yra pati blogiausia mirtis. Kai tu sakai, bet žiūrėkit, tai nebūtinai mirtis, nes daro tokius dalykus, kur užkasa, tipo, ir tada tai ištraukas. Ne, tu čia labai nesikapsti giliai. Nu, kas tau ištraukas? Vidutinis amerikietis. Ar dar bijo? Gerai, bijo, nes yra siaubo filmas toks. Gerai. Nu, o tu manai, tu išsigelbėtum, jeigu tave palaidotų? Ne, aš pati neišsigelbėčiau, bet būna ne, tokia pramoga. Yra pramoga? Yra toks, tai nėra pramoga, bet tipo išbandymas. Bet nemanau, kad čia jį turėjome. Ar ten kaip tas pabėgimo kambarys, tai ten jį pareikys laisvinti iš karsto. Manau, kad virš 9. Nu taip, taip. Manau, koksai? Tu mirsi. Tai kiek? Tai virš 5. 100. Taip, čia. Bravo, nesąmonė. Pizė, nako. Nu, gerai, gerai, vyrai, nepasiduot, dėl Ukrainos žaidžiam. Jie Ukrainą dabar? Ukraina tiek nežaidžia. Ukraina su švedais tiek nežaidžia dėl Ukrainos, kiek mes dėl Ukrainos žaidžiam. Tavo, atsiprašau, tavo eksas laimė loterijoje. Pohai. Apšiai abibidėjo. Aš tai sakyčiau, tikrai tarp 6 ir 8. Taip. Žinai, bus kokie 12 jau. Jo, jo, jo. Tarp šitų. Taip, 35. Gerai. Bet jie pavydus šitą dedam, tarp tų dabar reikės spręsti? Ar... Tai sunkė? Ne. Va, čia ne taip paprasta. Bus labai sunku pataikyti paskui. Pas mus dar geras tarpas yra. Tai, tai kad surinka 10, ne? Gerai. Galvos utelės. Utelės galvoje. Tikrai nieko tokio.
Sakyčiau, vis tiek virš coworker still still man. Tarp 7 ir 7.5. Ja. Nes ilgiau užnaikinti reikia. Jo, jo. Ja, ja. Dešimt. Gerai. Gerai. Gerai, dabar kol kas bėgam greit, bet po to, kai jau reiks taip jau labiau arti finišo tiesiosios, tai ja. Darysim, rimčiau kalbėsim. Ja. Gerai. Gerai. Sudega namai. Nu, čia, ne, čia, čia bus. Tarp, aš manau, tarp 8, 7, jo, 3, 5. Baisiausias dalykas. Viską. Tarp galvos traumai ir amnezija. Galvos traumos ar akių praradimo 8-7 ir tarp your fucking ex wins the fucking lottery. Bet seniai, Amerikoje namus sudegint, manau, ir nugais yra šiaip ir vienas pasiausiai. Bet jie draudimus gerus turi. Žinai? Bet jie trečio pasaulio 5 metų kalėjimą vertina 8-6. Tai, jo. Sudegt namai. Kas tau geriau, žiūrėk, kas tau blogiau, ar kad namai sudegtų, ar kalėjime? Tai tikrai, kad namai sudegtų. Geriau. Jo. Tai man irgi geriau, jo. Aš manau, kad žemiau už kalėjimą turi būti namais. Žemiau bus, plus nors, jie, nors... amerikiečiai draudimas jiems ten atsakys. Nu, bet tarp 8-7 ir 3. Mažiau negu 8-7, daugiau negu 3-5. Mes taip galvojam. 8-5 bus. 8-4. Yes. Wow. Labai gerai, ir arti, labai gerai. Gerai, dėk. Dėkite, dėkite. Okay. Tai laimi tok, pas kurien stalo dešimt. Atsargi ir olandai. Nieko nereik skaičiuoti. 5-5. Dėl kelionės. O už 100 daugiau nėra jau? Ne. Ir žinom, kad buvo gal 100 plus kažkas. Ir šitą sakinį. Dabar angliškai pasakysiu ir išversiu. Gerai. Non-consensual bear sex. Žodžiu, seksas su meška, kai tu nenorėjai to sekso. Tiesiog tave išreipina meška. Kaip tu našiu. Sakyčiau, žinai, aš pasakyčiau tikrai blogiau negu vomito kokteilį išgerti. Bet čia, žinai, jeigu šitas taip aukštai, čia didžiausia nesąmonė gyvenime, kad yra šitas taip aukštai. Geriau, aš manau, kad tarp dėlių ir tarp vėmalų. Aš geriau. Bet tai tu realiai mirtum, jeigu mešką išreipintų. Nebūtinai. Koks tas bibiukas. Vėliau, jeigu po litarginio miego 3 mėnesių gali visą nutikti, gali ir nužudyti. Negali būti žemiau mešką išprievartauja tave, negu kokteilį vėmalų išgerti. Nu, negali. Tikrai mėliau kokteilį gerti. Tai sako, tarp kokteilio ir palaidoto gyvą. Taip, taip. Teisingai, 9.8.5, okay, beveik maksimumas. Okay. Oi, bet gerai, kad taip arti. Mums 4 tik liko, berniukai. Gerai, mums Net. Irgi. Davilės. Ta žvilgstis tavo Maskevičinė, ta žvilgstinimės. Ir nepabagi sakė, mums lygo 4 ir mes... Žodžiu, užsirakini, nu, užsitrenki duris ir esi nuogas. Iš išarai. Laiptiniai, ta prasme. Nu, locked out of your home. Nu, locked out of your home, naked? Taip. Kančia, tarp pirmo ir antro. Tarp 35 ir 84. Tarp ex, kad laimėjo loterijoje ir sudegė namai. Jo, tikrai geriau negu sudegė, kad sudegė namai. Jo, bet blogiau negu ex laimėjo. Jo, ne, šiaip stresas, jeigu locked out, nuogas tikrai yra stresas. Aš sakyčiau, kiek 50 būtų streso, tai per vidurį. Aš sakyčiau, 15 streso. 15 tau? Uh-huh. Kasdienybė man tai. Blemba. Nu, pala, dabar galvoju. Bet, žiūrint, kur gyveni, man žinai. Man per daug kažkaip, tarkim, mano, jeigu dabar ex laimėtų du lemus, nu, ta prasme, ant tiek, nežinau, kodėl tas taip aukštai yra. Kaip tai pas jūs tėvę malaibiški per aukštai, pas mūsų. Matai, Amerikai daugiau žmonių, jie sunkiau randa meilę tarp tiek daug žmonių, žinai, ir čia pistys laibį. Kerštingesni. Jo. Jo. Tai sakom, tarp loterijos ir namo sudegus. Man taip atrodo. Nu, taip, nu, dėkit. Jau, aš sakyčiau tarp flat tire. Jau džiaugiasi. Jau, jau, jau. Aš sakyčiau tarp flat tire ir... flat tire? Jo, tarp flat tire ir loterijos. Nes šiandien nieko baisiaus nėra, blėt. Išsitrenk nuo gam, pereini ir viskas. Blamba gali būt. Jeigu padanga tik 6. Nu. Ką dedam, rauką? Tarp 6 ir 3-5. Sunku pasakyti, pirmas jausmas man sakė čia. Man irgi čia, nes čia liktai blogiau negu loterija. Bet mūsų su tavim jausmai, žinok, šiandien labai apgūtinės. Man, pavyzdžiui, labai bus. Bet žinai kas, nu, locked out, tai pro langą galėlį, pro kažką. O jeigu gyveni 6 aukšte? Tik tok. Jo, jau baiginėsi laikas. Tarp padangos ir loterijos. Labai ilgai. Jo, tarp padangos ir loterijos. Tarp 6 ir 3-5. 3-6, ble. Bet nu, va tokias, nesam. Eik, na. Urva, 3-6,5, karoči. Gerai. Aistatu. Mum. Yeah. Ne, taip, taigi ką tik. Atleiskit. Nudeginkit. Bita. Norėjom ją pačiūrėti. Buvo
Ai, organ traffic, oi čia blėta. Bet žiūrėk, čia kuo daugiau atspėjai, tuo sudėtingiau. Jo, jo, jo. Vis tiek, ne? Okay. Gerai, 20 minutes TCA full body search. Reiškia, 20 minučių tau oro uoste tikrina full body. Oi. Kišo pirštus, va pirštinę nupieštą. Guminę. Jie taip daro, kiša pirštus. Nu, taip, nu, jeigu narkotikai. Išsirinka jau tave kaip visai. Man nebuvo išsirinkę, įsivedė iš lėktuvo. Nu, kur kiša pirštus? Tarp 10 ir 75. Jo, tikrai čia nebuvo. Tarp utėlių ir išgerti remalų kokteilį. Nes tikrai nemaloniau negu utėlės. Nes tau kiša svetimas žmogus ir šikna. Šikna. Čia bledžiu. Gerai, tai mes čia sakom. Sakom šitas, tikrai. Sakyk tarp 10 ir 75. Taip. Jo, yra 30 su pusės. Gerai. Nu ką, jau laimit, 3, 4, 7. Užuodžiu oro uostą. Gerai, mes. Davai, dabar naudojam protą. Ne, bet žinai, bus 5 su pusė. Toks, taip. Aistės, patink. Mergaitės. Kas į kelionę varo? Kas varo į fucking kelionę? Gerai, tai čia žinokit, su Charlie Sheen yra. Zaibys, gerai, viską žino. A dude with Charlie Sheen must drink his urine. Žodžiu, turit gerti Charlie Sheen'o... Pradžia, kokia? Adrift. Adrift? Jo, turėsite. Ką reiškia adrift? Jūs esate, tarkim, įsigelbėjot kažkaip iškipo paprastoje reikia jo išsipimą gerti. Senis side serga. Charlie Sheen? Jo. Čia yra stresas daug. Plius driftinulise. Tu jau esi, jau stresas. Tarp 8-7-9-7. 7-5, aš sakau, bus. Ne, aš, ne, sen, šlapimas tikrai, šlapimą gerti nėra blogiau negu, jo, šlapimą gerti nėra blogiau negu namus degantis, manau. Ne, ne, nėra blogiau, tai dėl to, sakau, 7-5, namas 8-4. Nu, tai, jo. Jisai AIDS serga. Tai jo. Nu, tai nebūtinai tu pasigausi. AIDS nepersiduda per šlapimą. Jo, per šlapimą nepersiduda. Aš sakau, tarp 3-5 ir 8-4. Nu, gerai. Jo, jo, jo. Ane? Tikrai, jo. Jo. Tarp 3-5 ir 8-4. Taip, 5-4 bus. 7-5 sakė. 7-5 sakė. Labai gerai. Gerai, Rolkas, klausykim. Rolkas arčiausiai vidutinio amerikiečio. Ok. Atrodo, augo Filadelfijai. Basement floods. O, Rusijas užtvindė. Rusijas užtvindė. Ir viskas? Jo. Tai sakyčiau jo, kad blogiau negu tos utelės. Bet tikrai nėra blogiau negu svetimo žmogaus pirštai šiknoje. Jo, taip. Manau, nu ir ką. Nes ten susitvarkai. Jūs ir taip, dažnai, jam dažnai užtvinta. Man geriau pirštai šiknoje. Amerikiečiam. Susitvarkais, pakviesi meistų. Taip. Kokie 2-7 jau čia bus. 2-7. Perčiu? Jo. Taip. 3-6. Ola. Lembo. Gerai, kiek? 3? 7. Kokia nesąmonė? Pansas. Žmonės, bet šikna. Turtas, jiem rūpi turtas. Traukit. Ok, kai nusikandat saulę žuvį? Visiškai nusikandat, ar įsikandat? Bite your tongue off. Bite your tongue off? Sen, aš manau, kad čia bus. A, jo, čia važinok tarp šitų kažkur tai. Aš sakyčiau tarp šlapimo gerimo ir namo gaisro. Aš sakyčiau tarp 8-7-9-7. Seniai, lūs. Čia labai baisus yra. Apie kokį bus 9-3-9-5. O nebus 9-8. Blečia ir skauda, ir nebiliu tampi. Jo, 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 čia toks. Bet total amnezija labai blogai. Ir, o čia toksai head injury 10 IQ. Jo, čia bus taip, 9-2, 9-3. Jo, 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 seniai. Šiaip gal ležuvi nuskas blogiau, negu praras 10 IQ. Nu, jo, jo, jo. Ne, neblogiau. Blogiau. Tai blogiau. Nepadėk jam. Nu, tai pohui. Nu, čia be ležuvė. Aš tai prasme, bandom, kad tai yra tarp head injury ir total amnezija. Tarp 8-7 ir 9-7. 9-7. Mes lygiasis dabar turim. Dabar jau lygų. Lygų, ne? Kiek liko? Dabar iki, kol 3 taškus gaus, dar 3 taškus reiks surinkti. Gerai. Bet čia sunkėja. Sunkėja, nes... Labai. Daug... Sen. Nu, non-consensual bear sex while caught in a bear trap. Nu, tai... Dar prie šito reikia pridėti, kad pagautas. Pats esi į spastus įkliuvęs. Vis tiek nėra blogiau negu bird alive. Tai labai pasiekė, gerai. Ačiū. Nu, dabar sakyti, čia taip, aišku. Fuck, jo, jo, jo. Nu, taip sukrito. Nesąžinė. Nu, jau. Nesąžinė. Gerai. Tai va, bled, jums va Belvederio dvaras, na. Turėkit, kur va Belvederio. Mes varysim Belvederio, jeigu prapisam, mes varim Belvederio dvaras. Nakvot. Žiūrėkit, mold by crazed chimp, tai čia išmolestintas tipo? Mold, ne, su tipo, kur veidą nuplėšė bybį nurauna.
Maulė trašo. Mold, jo, jo, fiziškai labai sužalo, sudarkytas, ta prasme. Aš nežinau šitą žodžią. Sudarkytas. Tai žodžiu, ta čimp protėjus gali būti, kad pasitlygė serga, jo. Nu, nu. O ka, koks paveiksliukas, ką rodo paveiksliukas? Nerodik. Bėga ant tavęs tokia išprotėjus šimpanzė. Aš manau, tarp 8-9 ir 9-7, nes čia labai... Bet pala, reikia išsiaiškinti, ką mold reiškia, nes jeigu mold, jeigu tiesiog užpuola. Užpuola. Tai ten, žinai, o mold, jeigu tau nuplėšė veidą, nes jos... Nebuvo nieko apie nuplėštą veidą. Prieš žiūrės, jos bet... Plėšė, jos. Nu, tu sakai, kad mold, aš tikrai žiūrėjau, pats, pats stipriausias žmogus pasaulyje vis tiek prapistų prieš vidutinę šimpanzę fizinę. Žodžiu, often animal, žodžiu, žaizda žmogui ar gyvūnui by scratching and tearing. Ai, jo, jo. Sudrasko. Sudrasko. Tai pakartokit, prašau. Aš manau, kad 8-9-9-7. Žodžiu, tave užpuola ir sudrasko iš protėjų šimpanzę. Jo. Bus tarp 8-9-9-7. Sakai, aš tik dėčiau čia. Ne, čia žiūrėk. Kudurnas. Aš manau, už 9-7. Jie bėga gyvūno. Bet tavęs neprievartauja. Už 9. Ne, nebus 9-7, aš manau. Nebus virš 9-7. Aš manau, bus tarp 8-9-9-7. Bet nebūtinai iki mirties. Bet jie debilai nežino šito. 9-1. Dabar amerikiečių žiūrovų atsiprašau. Nu ką, mes galvojam, koks 9-1 sakai, ne? Nu čia, šitam tarp, 8-9-9-7. Tarp liežuvio nusikandimo ir tarp viškos. Nu davai, amnezijos. Davai. Ar bus daugiau negu amnezija? Ne, aš nemanau, kad bus daugiau negu. Nors mold, čia mirtis jau. Nu blėt, sen, imam, šitas stresas yra baisiausias dalykas, tave sudrasko, bažionė iš protėjus. Bet mažiau negu amnezija. Meška išpisa, blėt, yra baiso, aš manau. Jo, davai, imam maksimą, imam iš 9-7, žinau. Blėt, nežinau. Ne? Tai pas tada įste kortelį. Nu, blėt, 7. 7-6. 7-6. Tu nori... Tu nori pasakyti, ne, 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 tai be malų kokteilis yra tiek pat, kiek bežionė. Bežionė, kad sudraskite. No. Nu čia biškai. Keisto. Gerai. Jūs, davai. Traukit. Aš nelaminga ranką turiu. Aš jau. Nu, mantelė. Prisimiši kelnis. Ne, nu seni. Nu, galiu pasakyti kažkur ties čia ir čia. Bet gal biškai leviau negu utelės. Utelės, taigi ne iš vieno karto įsinaikinė. Ai, okei. Okay. Tam būna, taigi ilgai net gydosi tas utelės, ar ne? Ne, dabar šiais laikais tai nėra sunku. Bet šiaip, ne, bet šiais tik kelnes reikia pasikeist. Aš sakau, kad tarp šito... Įkrentai prūdą. Parašyta, o koks piešinukas, ar viešai esi ant scenos? Ne, neparašyta. Tiesiog, nes jeigu namie apsimyžyti. Tiesiog kelnes ir labai daug primyšta ir nubėgia. Nu nieko baisaus, aš manau net mažiau negu 10. Sakot? Ar jūs mano daugiau? Ne, ne, ne. Mažiau. Manau, mažiau. Nieko baisaus. Manau, biškį blogiau, kai atima prie... Nekaltybė. Bet nėra blogiau. Aš siūlau, tarp 10 ir 7. Jaučiu, įtampo, man atrodo. Pergyvenu. Tai kad jūs pergyvenat? Aš pergyvenu, labai. Tai jūs džiaugiatės, nes jau viskas jau laimėjo. Tai mes dar nelaimėjom. Tai balsuojam. Bet tai tam tik kelnes persiaut reikia ir viskas nusipraust. O čia tai biškį daugiau... Aš tikrai mėliau apsimyšiau, negu utelių turėčiau. Gerai. Tarp 7 ir 10. Ne, 2,5 tik tai. O. Ačiū. 2,5. Jiem amerikonam pochai ir prisimyšt kelnes. Jo, jo. Tokie... Čia jų bazė. Iš to mane išėina, nepamyšdžiai kelnes. Ne, aš jas prisimyšt, man tikrai nėra, daug streso nebuvo. O, tėvai perskaito tavo dienoraštį. Ble, toks... Amerikon. Gerai, dienoraš, tikrai nėra streso, sen. Tikrai biški blogiau už padangą, bet mažiau negu kad 35. Taip, pritariu. Mes jo, turim čia padangą 6, bet čia gal net mažiau už padangą. Ne, gėda prieš tėvus. Gėda jie turniai. Jo. Pagalvok, jeigu kai jie apsimyža, būna tik tai 2. Gerai, neperkalbinėjai. Aš manau, kad mažiau negu 35. Arba tada tarp 35 ir... Ne. Negalvojam. Loterija. Bus kokie 9, ne, jaučiu. 10, 12. Iki 30 20. Tikrai. 9, 12. Spėjom, va čia. Čia, ne? Taip. Jo. 3, 7. Nu, mūsų. Motherfuck! Ką ten rašai tas? Gal visus blogus dalykus, ką yra daręs. Arba jeigu dabar persi. 3, 6, bus ir 3, 7. Va toks. Gerai. Dabar joms bus, jūs išpuolai išprotėję tėviai ir nukės. Kiek streso. Nu, traukit. Gerai. Charlie Sheen.
Smell like a fart for the rest of your life. O! Aš dalai smirdėti visą likusį gyvenimą. Sakyčiau, blogiau negu išgerti kokteilį. Klausimas kieno, bet dalais, bet vis tiek blogai. Aš irgi sakyčiau, tarp šito ar šito. Ne, ne, ne. Aš sakyčiau, blogiau. Ai, blogiau? Visam gyvenimui. O kas yra tavo? Visam gyvenimui. Jo. Jo. Mes sakom, kad čia, nes nu, šitas labai daug mums... Negu kas, negu vėmalai blogiau. Nu, negu išgerti vėmalų kokteilį, čia visą gyvenimą smirdėsi bez dalai. Ar nėra blogiau negu... Nieko baisaus galiu pasakyti. Bet jei yra pasimyšti, yra tikrai įdomu. Tai kas čia tokio? Visą gyvenimą vien dalai. Tu smirdi bez dalai skitėm žmonėm, bet tai ar nėra net blogiau, kai meška išprievartauja. Manau, kad ne. Nes tą traumą gali išsigydyti ir gyventi jau normalų gyvenimą, nebūtinai miršti. O čia visas tu gyvenimas nori pasakyti, čia blogiau, tik tai... Palaidot. Aš galvoju tarp meškos ir spastų gal. Aš ne. Tai tik tai per sukčiavimą. Gerai, imam kokteilį vėmalų. Arba, žinai, amerikiečiam pohui jie visas smirta. Ne, imam kokteilį vėmalų, virš jo. Taip. Jo, nes nu, čia gerai. Visiška, nu, sorry, gerai. Nesąmonė. Virš vėmalų kokteilį. Jeigu bus mažiau negu vėmalų kokteilis. Aš galiu pasakyti, skiriasi per vieną nuo vėmalų kokteilio. Tai gerai. Nu, tai jums tik pasakyti, per kurią bus. Nu, mes jau pasirinkome. Nes tu gerai, išgersi vėmalų kokteilį, apsivemsi. Viskas, tuo pasibaigia. O čia visą gyvenimą tai bus nesąmonė, jeigu ne taip. Geri gepai. Geri gepai pas jas. Nu tikrai, nu nesąmonė. Mm. Gerai, fiksuojam. Šitą. Septynis. Per du skirius. Let's end šituos, tai aš būčiau irgi. Tai mes turim jau devynis. Pas jos labai geri gepai. Labai. Jo, jo, labai. Žiūrėk, nuo 0 iki 10, tada nuo 10 iki 3 gepas, nuo 3 iki 7, 5 gepas. Paimk tu. Ir tada 3 vienoje vietoje. Gerai, pasakyti. Kiek mums liko, pala? 3? Daug. 3. Dar 3. Gal dar laimėjimo sąlygas galim paderinti. Tai geras. Ką nori paderinti? Žiūrėkit. Belvederiai. Tavo antra pusė, nuspaus yra sutaktinis, kiek aš žinau, bet tarkim antra pusė. Fucks the person on your left. Tipo, su žmogumi tavo kairėje. Rakelį išpisa. Aš. Gerai, jeigu Aistė. Aš nesupratau. Rakelį, karoči. Kuri, davai, pasirenkam vienam paną ir išpisa rakelį. Jeigu jie, va, tarkim, Manta, tada gelminė rolka, aš nežinau. Jeb, ne, bet tai čia vėl nesam. Aš vėl labai priklauso nuo to, koks žmogus sėdi kairiai. No. Jeigu mano geriausias draugas, man mažiau, daugiau streso, jeigu rokelis, gal žinai, mažiau streso, nes tada tik pakeitė operatorių ir viskas. Ir važiuoju toliau, ble. Ok, tai pagal taip, pagal emociškai. Aš vis tiek, aš sakyčiau, tarp loterijos. Tarp 7-4. Virš loterijos ir mažiau negu šlapimas. Jo. Dedam ir... Nors ne, seni, gali būt, kad žmonėm blogiau yra, kai jų moterį išpisa negu šlapimą gert. Kas tau blogiau, ar šlapimą išgert, ar kad jėvą išpistų kažkas? Bet galiu aids. Neatsakyti. Šlapimą nenorėčiau gert. Šlapimas su aids. Nenorėčiau. Nekartuotum. Ne. Vėl, nu nesakyti. Pirma klausimas. Nu, tai žiūrėk, likimas nori, kad jos važiuotų, viskas. Arba čia dedam, ne. Arba čia dedam, ar ne? Čia dedam. Manau. Tarp 3-5 ir 7-4 streso, na, tarp loterijos. Žiūrėk, jeigu, kas blogiau, ar kad tavo buvusi kažkada prieš 3 metus laimi loteriją, ar kad dabartinė išpisa tavo? Blogiau, kai dabartinė, taip. Ar kas bet ne tai blogai, kad mišalus gert. Nu. Nu taip, nu taip. Nu. Mažiau skaudu negu vėmalų. Vėmalų kokteilį, kad gert. Gerai, mes dedam tarp 3-5 ir 7-4. Jau galminę. Jau nepatenkintą. 8-2. Pašos, žaidimų, blėt. Kur? Bobų žaidimas, ar prisiekit? Tikrai. Ba, jos žino, jos su savo emocinė pusė daug kažkaip, jos ja. Žino tas jausmas. Mes, blėt, mes mentim, norim. O tai tu kaip logikas galim. Turėtum logiškai čia sugalvoti. Tai buvo prilygina, kas, tas pats, kas sudega namas. Na. Jo. Blėt. Nu, nu tai va, kas sudega tavo gyvenimas? Ne, skirtis, ne mano. O jeigu vaikų turi. Jau namus lieka. Namus lieka. Kambariokas pasikė. Jo, ir viskas. Gerai, traukit kartelį. Gerai, dar vieną. Nu tai jiems reiškia, kad nėra ir uždarom. Labai gerai. Labai gerai tai sužinoti prieš važiuojant į kelionę, žinai. Gerai. Drąsiai. Jo, galit, blėt, galiu atvest dabar, blėt, šį pendėlį. Develop. Piskitės, kiek jūs nori. Agorofobija. Develop. Aš baigsiu sezoną ir taikiai. Develop agorofobija. Cannot leave house. Žodžiu, atsiranda jums baimė, kad negalite baimė. Iš namų išeiti. Agorofobija? Tiesiog negalite iš namų išeiti, nes bijot. Blogai.
Loreta. Čia jau labai blogai. Sakyčiau, kad blogiau tikrai už smirdėjimą bezdalais visą gyvenimą, bet nežinau, ar neblogiau, jeigu tave išprievartauja meškinus. Aš irgi sakyčiau už tam. Sakyčiau tarp šitų dviejų. Taip, paprasta, lengva. Labai jam, aš irgi taip sakyčiau, blėt. Spėjom, kad šitoj vietoj turėtų. Kad tarp 7-7 ir 9-8. Taip. Taip. O vat nekuje, šiam 4. O, ir reiškia, bemalų kokteils yra blogiau už... Bemalų kokteils yra blogiau, kad jūs sėdėt namie. Taip, aš gyvenimą. PlayStation, vandens tik nėra. Kaimynai apipilti. Bet pašikt yra kur, maisto yra kur, voltas gali atvažiuoti, viskas. O bemalų kokteilio negeri. Abu du vaikus jau reikia pasimponti. Gerai. Gerai, važiuojam. Dabai, greitai. Iki kelionę laimės kas nors. Telefonas įkrenta į toletą. Poh, vapšė. Tarp 6-3-5. Blogiau negu padanga. Tarp 6-3-5. Gerai, viskas, taip? Nes tarp, neturim daug laikų. Tarp 6-3-5. Ne. Eikit, nahu. Kas čia yra? Telefon, žinai, čia 9-8 metų. Jo, jo. Aš sakau, blėt, amerikiečiai, jie dar kurva savo Motorola, tas, blėt, atlenkiamas. Jiems čia tragedija, blėt. Nu, atraukit, davai. Šau visi. Davai pasakyti. Tau, your BFF moves away. Geriausias draugas išsikrausto, karoči. Oi, tai nėra čia jau. Bet tipo skaudu amerikiečiams, aš manau, ne? Tai išku, blėt, bet lohan, jie viską per Skype'ą daro. Manau, kad blogiau negu šitas, bet nebus blogiau negu vėmalų kokteilį. Taip, tai 30 Nes jie pagal vėmalų kokteilį visą Ameriką pastatytą. Šitas žaidimas pastatytas, blėt, aplink vėmalų kokteilį. Tikrai neblogiau. Tikrai geriau draugą prarasti. Va, pagal šitą žaidimą logiką yra va taip va, iš, kad tave išpisa lokys, tada vėmalų kokteilis ir išpisa lokys, kai tu dar kojas pastose. Va taip pagal logiką turėtų būti. Tai spėjom, kad... Tarp 30,5 ir 7,5. Vat ne. Vat ne, nespėjom. Dar trūko. Vat ne. A kur ten ar suvalgysi? Kratak, kratak. Tam 3. Laimėjom kelionę! Aš galiu taip pasakyti. Imsim, pati pigiausia kelionė bus jūsų gyvenime. Pigiausia kelionė gyvenime. Aš jau paskambinsiu Makaliui, sakysiu, ties nuvežkį, kaip praridarbį. Senė, paskambinsiu į pasienį, pasakysiu, kad atvažiuoja. Ir kad jos pasitiktų viešbutį su vėmalų kokteiliais. Ir kad per Baltarusiją skristumėt, blė. Jo, nes gabena narkotikus. Nustabdė. Ai, bijo, mes pasirinksim viską, kas geriausia, tikrai. Labai stengsime. Ačiū labai, kad pasikvietėt ir kad gavom nemokamą kelionė iš įmonės babkių. Tai yeah. Jau žvaigždžių viešbūtį. Ačiū labai, mes savaitė. Jau išėjom. Lėktuvo bilietus jūs gavote ne kelionė. Kiek sakėt, biudžetas 800 eurų ant 3. 800 eurų ant 3, rinkitės. Ilgai netruksim. Galim kešus sumokėti ir viskas. Varykit, valykit. Ačiū, Dovilė, ačiū, ačiū labai. Dovilė, ačiū labai. Dovilė, Alės, viso gero. Alės. Alės, būtų smagu. Nekenčiu šito žaidimo. Tai žiūrėjau, tai paleidžiam. Šiandien yra blogiausia mano gyvenimo diena. Yeah. Man irgi. Ir mano šia diena yra tarp... Vėmalų. Kaip mano draugus išsikrausti ir tarp vėmalų. Ir dar santechnikų, blėt. Sveikinu. Sveikinu nuo širdžių. Ai, labai džiaugiamės iš jūs. Ačiū, kad atvarėt. Ačiū. Labai, labai ačiū, kad pakėjot. Super. Ačiū už turinę. Tikrai, sąžininkai. Ačiū už melagystės. Už melus, kuriuos sakėt. Taip. Žinosiu dabar, kaip seksualumą pareikšt namuose parodyt. Eikit, merginas, eikit neatsisukdamas iš karto į oro uostą. Tiu-tiu. Tiu-tiu. Mes dar užbaigt turime, ne? Jo. Mažiuojame. Vau, wow, blė, tavo tas... Geras pliaukštė. Per garsiai truputį. Galvo, truks, karočiškai. Atsiprašau. Išsivalėm, išsivalėm studiją. Jo, išsivarkėm. Apsirinkom, nahu, iš šiukšlės pravalėm. Jo, nereikalingų čia dalykų. Šiaip abidna, kad parpisam. Labai, labai. Žinai, ne, aš... Va šiek būna, kai pasidavinėjai. Aš taip pasakysiu. Aš manau, kad gerai, kad laimėjom. Kad pralaimėjo. Gerai, kad jos laimėjo, ne taip pasakiau. Gerai, kad jos laimėjo, aš taip pasakysiu. Kodėl? Happy wife, happy life.
Nu jo. Nes dabar būtų nepatenkinta, zystų, tai ne. Kur čia važiuos? Tai kur čia važiuos, niekuris nevažiuos. Dabar jau rašo, gerai, mes būsim dirigentose, prisijunkit, jo. Kaip baigsit pulmuose. O kokteilį bus pasiemusios, tikrai skaniausiai savo begerančios. Ir jau švęs, o kaip ir jau planuos, kai mes važiuosim, ką mes darysim. Jo. O kai reiks mokėti iš mūsų sąskaitos? Taip, ne, tai 800. 800 tik tai. Ne, gerb, turim gerb žaidimo. 3 biletai po 300 eurų. Gali. Nebūkim kaip lietuvi 95. Čia iki New Yorko gali skristi jos. Kur išeinam į nebežaidžiam varžybą. Jo. Mes iki galo. 95. 95. Jo, iki galo. Žaiskim, žinai. Jo, mes tuo metu irgi galėsim išvažiuoti, ar ne? Iš savo pinigų. Ne iš įmonės pinigų, iš savo. Aš siūlau iš įmonės. Iš įmonės, gerai. Arba iš Horno pinigų galim išvažiuoti. Kalbant apie Horną. Hornas vėl startavo su... Smooth. Tai yra džemperį. Galite laimėti kiekvieną savaitę Horno džemperį. Mūsų nuolatinių partnerių dabar mes su jais bendrausime visą vasarą. Iki pat rugsėjo galo. Taip, Horn, nealkoholinis alus, kviečia jūs sukurti savo skonio alų internete, pasirenkant spalvą, skonius, priedus, iš esmės, tarą ir panašiai. Jo, yra taip, kad viską Horno nealkoholinio nėra. Ir jiems, ir jie tikrai nori jį sukurti, jie jį būtinai išleis ir dabar jūsų eilė yra padaryti taip, kad tas alus atrodytų taip, kaip jūs norite. Taip. Tai viskas iš tikrųjų labai paprasta, kaip Mantas ir sakė, ne, yra paruoštos daugybė pakuočių visokių, yra paduota ten paveiksliukai. Spalva, intensyvumas, prieskoniai, pakuotės akcentai, etiketė ir visa kita skalė yra labai didelė ir kiekvieną savaitę jūs sukūrė savo originalų, normalų, nenormalų, nealkoholinį alų, kiekvieną sekmanį laimėsit štai tokį Horni premium lietuvišką džemperį. Taip, tai kad sužinotumėt, ar jūs laimite, būtinai pasekite juos Instagrame ir Facebook'e, Horni alkoholinis, ir ten galėsite sužinoti, ar Horni džemperis atitenka jums, kiekvieną sekmanį jie ten dalina, hornnealkoholinis.lt, jūs galite kurti savo receptūras. Tai kol kas aš galiu taip pavardinti. Yra top receptai, kurie vadinasi taip. Ei, įkalam, žabalas, viskas ramu, paskutinis gurkšnis, trilitrinis hornego ir pagonių aistra. Čia... Mane sudomino žabalas ir pagonių aistra. A. Žabalas toks kaip naminukė žemaityje, ne? Žabalas, ypis, aklas. Jo, ypis ir nebemat iš šešis valmų. Atima regė. Man yra tai buvę, žinok, aš kažkada paraksėjau pirmą. Nes sako, kada pakis, tipo. Taip, taip. Būna, kada panka. Taip, taip, nu, sunaikinu labai stiprus alkoholios koncentracija, tai ir numarina labai daug smegenų lastelių. Ir yra iš tikrųjų, kaip nuo absento, tas poveikis halicogeninis, tai gali būti ir nuo labai stiprių. Jo, tai gal nereikėtų. Mes kalbam apie lengvą, gaivinantį, nealkoholinį, nekenksmingą, gaivų, vasarišką alų. Tai ir tarp kitko, praeitą savaitę laimėtojo receptūrą nugalėjo tokia. Barsuk buvo alutis ir šis alus yra šviesus kaip saulė. Kai dar nori pamiegoti, o saldus kaip Džordanos balsas ir intensyvus kaip pokalbis su bosu. Kaip gražiausia Lietuvos dainininkė antroji vietoj bunkė. Jo. Ir pirmoji vietoj džiazų. Džiazų. Bet dvi... Žinai, kur ją kalbėm. Mes tave kalbėm, Davilė. Mes tik tave kalbėm. Mes viską gerai padarėm. Žinai, tą žaidimą šiaip Davilė pakišo, jeigu taip žiūrėt. Jo. Paskutinis žaidimą Davilė pakišo. Mus pakišo. Jinai dar pamatysi dar savo pinigėlį. Ir jį pamatysi, jinai dar išskris kartu. Jo. Ja. Ir dar rekomenduos su Jason Derulo klubai. Aš net mačiau, kaip mergos priejo ir jį pakišo. Taip, oba, ja. Ačiū Davilė. Ir 10 eurų padavė. Čipsiukų kažkur. Į kuprinę pridėjo visko. Tai ką, super, ačiū Horni partneriam mūsų. Tai užsukit, dalyvaukit, kaip suprantat, patys taip labai lengva laimėti. O paskui jau rugsėjo mėnesį, tas, kuris bus išrinktas nugalėtojų, to oficialiai alus nealkoholinis Hornas. Ir eis į prekybą. Jo, ir bus prekyboje. Tai mes patys darėmės, dar Instagram'e užsukit pas juos, kaip ir kartojau, Instagram'e ir be Facebook'e su Hornu ir pasižiūrėkit viską išsamei. Dabar taip, ką dar norim pasakyti žmonėm,
Aš dar sezonas turiu pasakyti keletą dalykų. Pasakyk. Ne, nebeturiu žinoti. Sudegink dar visus tiltus. Ne, nieko, nieko neturiu. Koks jums smagiausias momentas šio sezono buvo? Aš trumpai apie dar dalykus, kad žmonės, mačiau, jau rašė, mes įdėjom nuotraukas, o tai ką daugiau nebus, bus, bet mes grįšim rudenį. Tai dabar porą mėnesių, tiesiog atostogos. Grįšim, nu kur mes propulsim. Man smagiausias momentas, gal smagiausias podcastas buvo Avis ir Vilkai, tikriausiai. Jo, blevas, žinok man irgi. Aš neatsimėl, kada tiek su jumis vatrys, tai non-stop, ta prasme, pam, toks, ta, kelias, bam. Iš to podcasto geriausiai, kas įsiminė tai, kad mes oficialiai taip gerai pažvengiam iš tos situacijos kitos. Iš tų žmonių gal net ar situacijos. Ir dar likom nugalėtas. Vilkais likom situacijai. Ja. Labai labai gerai gavosi viskas, labai gerai. Kažkaip, bet šiaip sezono gali ir buvo tokia įsimintiniausia. Jo, tai patrodo, Avis Vilkai. Buvo ir po to dar kažkur pistelėjom į viršų. Dar. Nida, 10 dienų Nidoje. Dienoje. Bet kaip jūs prisimenat, vyrai, kai mes sudėtingai, buvogi visa pandemija, viskas uždaryta, o mes eidom dirbti. Ir darydom pasitarėm. Kažkurį laiką nedirbom jau, nu, kai jau buvo pats pikas, jau pandemijos. Bet kai dirbom, statydom skidelius, tipo, viską. Dabar vat, vis kalbė ir jau kaip pamiršė, kad... Ja. Tai nors jau čia dar dabar reikti skidelius statyti, ne? Ne, pagal viską. Gal, bet... Toks kur ne, nereikti ir nusinčia linką. Kepenį, kepenį. Važiavom, tušės miestas, tipo, dezinfekuoja rankas, vietas čia su kaukės. Susitikęs per 3 metrus vaikštai. Keista, ne? Bet jis nemanot, kad bus vėl tas pats. Jeigu nesi... Ai, aš niekams. Tegu būna. Aš pasižiūriu tuos skaičius, aš jeigu kartais dar žinias pasižiūriu, nu va, šiandien tiek skiepėjęs ir 6 žmonės eiliai. Ir žinai, kur kaip oro uoste aptverta, kur atrodo ten 1000 žmonių galėtų sustoti, jo, tokia gyvatėlė. Bus. Ir tiesiog mums vienas eina. Daug žmonių mirs, gal dėl to liūdėkim. Dar daug žmonių mirs. Iš tikrųjų atsirado new normal. Patikrinimai, yra kažkoks tai, jeigu skiepas, nenori skiepo, daraisi pasitikrinimą, vidus, laukas, prisitaikymas atsirado taisyklės, prisitaikymai, aiškumai, skrydžiams ir panašiai. Ai. Tas, vat, žinai, manau, kad rudenė, kai prasidės, tai nebebus, ne, taip nebeefektins mūsų. Aš tai labai gripas, seniai. Rudenė, vis kažkas sirgs, tu žinosi, kad tai yra. Riečiau kiekvienais metais nuo spalio 6 iki vasario galo, iki kovo 1 karantinas visiems. Jokių klubų, jokių nieko, nieks neveikia, visi sėdė. Pinigėlį sustaupio. Aš irgi kažkaip lėtų ir į tą formą ėjau, nors nesportavau. Pasirodo, man tiesiog gerti, reikia negerti. Ir man fucking, va, pečių užaugo, blėt, presas kalasi pabiški, o va dabar vėl leidžiu man viską daryti, seniai, aš vėl geriu, vėl, blėt. Valgai bet ką, pinigus leidi. Kur atrodo, kur turėjo būti, kur atsidaro džimai, viskas. Va dabar va, pam, bus. Seniai, aš į barą dažniau nainu, negu džimą vėl. Tai su viskuo, aš kiek esu sakęs, kad kažkas atsidarys, varysiu su motiejam ten ir ten varysim, čia su šeima, va čia, seniai, visą sekmanį lovai pragulėjau, galvau, niekur nenoriu. Jo. Kaip per karantiną. Tai galima apie planus biškį dar pašnekėt. Rytoj filmuojam Nereikalingus talentus, kuriuos paleisim kada? Finalą. Iškart ir leidžiama, ne? Iškart ir paleisim. Šiandien. Ne, tai prasisuks podcastas, prasisuks truputį ir paleisim. Ant savaitgalio, ne? Paleisim. Ant savaitgalio paleisim. Gal sekmanį kokį bus fainą paleisti. Jo. Kaip Lietuvos talentus, ne? Jo, nu tipo tokį vis tiek. O dabar nevyks Lietuvos talentai. Nieks, galėtumėm nieks. Paleisti nereikalingus prieš Lietuvos ir žiūrėt, kas daugiau peržiūrės. Ne, manau, paleisim kokį sekmanį, kad visi vis tiek grįžta dažnai po ežeriukų, jūrų. Ja. Šiaip prieš pirmadienį jau, žinai, toks nebetūsina, nieko nori kažką pačilinti, pažiūrėti. Bus stipriai ir padovanosim 1500 eurų, kas ten žino, gal net ir koks nors dar vienas kitas prizas papildomas ciras. Išrėmė. Kokie geria visi finaliniai video, jūs net neįsivaizduojate. Eik tu. Ne. Net neįsivaizduojam. O tu viską matei. Ar buvo kas ne... Net ir nepažinau, nenori, nereikia. Jo, aš suprantu, žiūrėk, jo, atsinčiau žmogus, mato, kad, nu, turbūt mato, kad nelaimės, žinai, taip parodė savo veidą Lietuvai, jo. Kad prikolnas, kad gerą video padarė, plus kai kurių talentų, nu, tu nepermažinai. Tarkim, nežinau, aš, pavyzdžiui, daug galvau, kaip ta pana, kuri padarė su fakas su Nykščio, ne? Jo.
Ir aš galvojau, kaip aš dar padaryčiau, jeigu vietoj jos būčiau, kaip dar padaryčiau antrą. Nu, toks... Senė, aš tai norėčiau taip žiūrėkat. Nežinau, blėt, ar sugalvoju. Aš tai daryčiau kokį nors mašiną, vairuoju mašiną, žinai, kur pip, pip, pip ir iškiša pro langą. Fuck it. Okay. Bet vėlgi, jis labai jėkingas būtų, bet toks, aš žinau save, aš sugalvojau labai gerą idėją ir tada... Reik filmuot, reik kažką, ai, važiuot, čia blėt, važiuot, avariją padaryt. Ai, pizdau, nelaimėjau, viskas. Tada naujam sezone turim idėją eit per tokius biškino senesnius video, per lietuviškos televizijos, kurios rodė. Jeigu pavyks susitarti su pačiom televizijom, gaut, tarkim, serialą, ten Grybauskai, nu, po vieną seriją, ten Kelių žvaigždės, dar kažką, gaut, tipo... Medžiagos, archyvinės medžiagos. Jo, ir ją analizuoti, kaip analizavom, ten Žižės video arba... O kaip krūtai būtų praanalizuoti, pavyzdžiui, kokį akvariumą? Jo, tai ką mes žiūrėdavo. Aš žiūrėjau dabar kelias ištraukas ten, kur kaip šitas dirba. Bet abu panalizuoti, jo. Nu, tokias senas tas laida, yra jau šiaip daug internete yra. Taip. Arba netgi tas, kur 92 ten Lietuvos ryto TV, ar kaip ten vadinosi reportažai, kaip atvažiavo orkestra, Electric Lights Orchestra. Ir rodė užpilis. Ir jas gaustino ten, tipo. Ja. Tai tiesiog pasėdėjo tokius panalizuoti, tos senus biški video, žinai, tokius, ant kurių užaugom nuo 90 iki 2010. Songoko seriją pažiūrėjau. Jo, Songoko seriją. Jo. Taip pat matėm, koks ažiotažas kilo komentaruose, kaip pasvarstėm ar mafiją daryt. Tai manau, kad mafija pažaist su antrom pusė mūsų, su geru vedėju. Yeah. Būtų irgi visai neblogo, bet čia toks vienkartinis. Požemiai slibinai irgi grįžta, bet darysim kitaip, darysim tokius dviejų dalių questus, tokius mini questus, kur nufilmuosim per vieną prisėdimą ir padarysim... Kartais vienos dalies, kartais dviejų dalių. Žinai. Pasikviesim, turėsim po special guestą vienai sesijai. Kad, tarkim, įvairint, jo, ten, tarkim, bendra keleivis, ten kažkas, taipo. Taip. Toks variantas, tada, šiaip gal pažaisim stalo žaidimus, jeigu, pavyzdžiui, dabar gal čia buvo, dabar dar nebuvo tos, kaip čia, susižaidimo tokio, biški vieni per kitus reikiam, bet jeigu turėsim atskirą rubriką šitam dalykui, manau, biški atmušim ranką ir išmoksim, nes, požiūrėjim, ir slibinai pirma irgi ten buvo ten tokį balaganas. Biški. Taip. Tai gal atmušim ranką, išmoksim stalo žaidimų palošti, biškį tą filmavimą padarysim kitokį, ne podcastinį ten, kad iš viršaus biškį galima būtų filmuoti, žinai, kad matytus, kas ant stalo vyks ir taip toliau. Nu, vat su slibinais taip reikėtų. Dėžutės, kur kauliukus, pavyzdžiui, mes, tai žinai, kad visą laiką matytųsi kauliukas, kiek iškrenta pats stalas žaidėjai, galėsim padaryti. Gausi kamerį. Jau pirkis, aš tikiuosi, pragerinėjai, blėt, šitų pinigų, kur tau mokai. Ne, nu kur tu pažiūrėjai. Ten ar 7000 škatlerį. Romenų kalnas, senis, tai proteino viską išleidžia. Šiaip visą vasarą ilsės. Bet antro kelio šiaip kūną nepaskytum, kad jam algerimo sezonas, kad... kad alkanas, kada persivalgas. Kad lokautas, kad pandemija, kad kas... Visą laiką. Neįsidoda. Kada ant kurso, kada ne. Yeah. ar pragėrė teisės, gal irgi nepasakytų. Spaudimas užkyla ar nėra. Žinai, poker face'as geras. Tai jo, jūs tada rašykit irgi po šito podcast'u, gal kažkokių rubrikų savo pasiūlysit, mes tikrai atviri pasiūlymą. Žinai, va tik kas yra. Jūs oi, neklausot mūsų, mes tą... Va dabar, mes kai prašom, jūs nerašot. Kai mes prašom, pasakykit, ar pavyzdžiui, sakėm, ar jums geriau top 3, ar geriau 3x3? Nėmė komentarų nemačiau, kas geriau. Kur aiškiai paklausėm, parašykit savo nuomenę, nei vieną nėra. Visi, blėt, man tai nepatiko kaip konkursą apie žinai, to big option. Jo, jeigu norit dalyvauti, mes nieko prieš, kad jūs padedat mum turinį, kur tiesiog jūs tada, kai prašom, man tada pasakykit nuomenį. Kaip aš šneku. apie Gilavičiūtę, kaip atsilip. Jo. Tai ką žinau, ką, ilsėsimės daug, nieko neveiksim, galvosim, jūs gal dar jūs nidai išvarat, aš su Bartuškai išvarau rūpiučio tablet, birželio 30 aplink Lietuvą, tai savaitę irgi postinsiu ten viską po Lietuvą. Labai fainas pirmas dvi dienas jau susiplanavom. Vėliau kaip gausis. Jo, po to nužės, ten matai, trečia diena ten nuo Panevėžio iki Klaipėdos, ta šikna Lietuvos, žinai. Mes su Rolka kėsim. Taip, laikoma. Laikoma. Bus arba daug nekersim. Jūros arba ir daug maisto. Kortų, su balta, maisto. Su balto maikutėm. Bič tenisą, mam. Šigars. Darysim lipštumą. Nemoku žaisti. Moksi greitai, labai lengva. Gerai.
Nusipirks stong. Ai, gerai, jau wakeboardą nusipirks. Turi, žinai, du. Jo stongus toks, kur palaš vieną treniruotę praeinu, susipirka. Visą gerą. Visą, bet geriausia gyra. Aš irgi mėgstu. Jo, jo, kur šitos alkūnis tos. Viską turėtų. Kur net nereikia. Nu, taip. Taip, čia, kur aikštelė prie namų pasidaro. Jo, jo, o tai čia, kuri raketė? Nu, šiaip mėgėjam, tai užtektų šitos. O kiek profo? Nu, profo 5 štukos. Gerai, profo. Dvi. Profo. Dvi. Dvi. Aš praeitais metais vieną pirkau. Sako, žaisim bičtenis. Dar nebuvau žaidęs. Žaisim bičtenis. Tai gerai, reikia rakečių pasiskambinu. Man sako, dvi geriausias. Ir o kamuliukų reikia, būtinai. Geriausia. Viskas. Ne, ne, aš tai... Kiek kamuliukai po 102 eurų vienas? Ne, daugiau. O pusantros. Pusantros. Jeigu raketė 5 štukos. Gislu per naktį gali žaisti. Žinai. Bet ten iš gisločio meksikėti. Jo, smėlio spalvos, kaip pasimylėjo gimtainį, viskas smėlio spalvos, kad pasimest. Ir stonks su žoliam dar. Ir aš tada tvarau, blėti, į balį su neplautais šortais. Ir su blondinė kažkokia. Žodžiu, ne, man tas, aš tik, labai tikiuosi, šiaip mano pažadus vasarą, aš labai norėčiau susitvarkyti vandentekį iki rugsėjo. Bet žinok, čia dar neklausimas, nes skambino iš to administratorių, tie, kur administruoja namą. Oi, tai mes nieko nepadarysim. Tik, blėt, tai kas gali, kas tada gali, jeigu, blėt, santechniką avarinį išsikvėt, nieko negali padaryti, tada kur turėjo visą dieną suorganizuoti žmonės, žinai, kurie gali kažką padaryti. Mes nieko, tai kas tada gali padaryti, blėt, aš nelabai suprantu. Va, čia podcastas išėjus parašyk žmonės, padės tikrai. Jo. Parašyk, jo. Panas, yra daug fainų. Jeigu žinot, kas gali namas, tas, kas padėti. Ne, namą tas ir turi sutvarkyti. Ne faktas. Pardaviau namą, pirmiausia, pardaviau kambaris, mažiausiai dabar rūpi, tai vamžius dar tvarkyti. Turi padaryti pats tyrimą ar paskui priduot. Nu, ten daug reikia. Realiai, aš jo, pats turėsiu viską pasidaryti ir tada ateisiu su tuo vamžiu ištrauktų su skilutė ir sakysiu, va, jūsų kaltė, sakys, ne čia galėjai, autobus važiuodamas galėjai prabesti tą skilutę. Mm. Ir tada sakysiu, jo, galėjau, aš asils. Ir 16 štukų. Jiems. Už moralinę žalą. Antrą sezoną, nereikalingų talentų darysim? Nežinau, aš manau, kad kažką reikia pakeisti biškį. Aš darysiu, bet kažkas kitokios talentos. Tu darysi? Jo. Savo kanalą atsidarai? Nežinau, gal pasiūrėsiu. Gal pasklajumą gal išėjai. Ne, darysim kažką panašaus. Bus. Davai, tu naik pasklajumą, padaryk pasklajumą. Gal kas nors sakys, kad jis nuo mūsų kažką napisim. Jo. Davai. Kas dar? Žinai ką, padarysim kulinarinę laidą. Remis. Blet, Remis jau 9 mėnesių. 9 mėnesių Remis retro. Laukia atsakymą. Nelaukia atsakymą. Jis atsintė pirmą laidą, kurią nufilmavo dar prieš metus, ne? Jo. Prieš du metus. Prieš du metus. Patiko. Sakėm zaibys. Sakėm daryk daugiau. Ne, sakėm, dabar tik tai sumontuokit, kad nebūtų narkotikų ir alkoholio. Jo, iš to reikia iškirpti. Nu, bent narkotikų. Jie sakė, okei, okay, tada dingo ten kažkoks režisierius. Jo. Tada jis man rašė prieš 3 gal mėnesius, sako, Mantelė, ar nori būti kitoj laidoj? Tipo, tų kulinarinių. Sakau, jo, galiu būti, žinai. Ir dabar 3 mėnesių nieko, žiūrėjau, dėl kulinarijos. Tas bernas tada sako, pradėjome ant sąlygas tartis, tada jam netiko, iš pačių tiko sąlygos, tada netiko. Nu, žodžiu. Sakiau, gal dėkitės patys, bus gal geriau. Nestatykit ant svečių viską. Blet, kaip aš pavargu, iš tikros pamarkom ginčytis, žinai. Ja. Kur aš galvau, dar padarysim... O kiek dar namuose reikės ginčių? Jo, aš galvau, padarysim autrą, pasėdėsim trysą, dar pajokausim, bet nebėjai. Ne, bet žmonėms žaibys dabar šiai sėdė, paskutėjom podcast, va, nusipysi, pavargė visi. Ištraukė energiją. Laukim, sėdim, žiūrim vieni kitus dabar, va, šnekamės. Kaip sako jums komentaruose, eikit jūs gal jau atostogavot. Jo, jau seniai tas sako. Eikit jūs gal... Žinot ką? Ir jūs gal eikit? Nebijot. Eisim, viskas paskutinė. Da, taip pat atostogausim, kada... Nežinom. Gal jums da, taks, jums nežinom, dar ar visi pagal. Grįšim, karočiu. Neduok tu dieve. Mano vasara bus tarp ledų vėmalų kokteilio, pagal šudinumą ir tarp meško... Išreipinimo. Jo. Aš manau... Tokio sunkumo? Bus. Jo. Nes, na, aš matau, kad pisės dabar stabūtų visą laiką. Į užsienį irgi neišvažiuosi, nes nežinau, nei kaip tabletskė paveikia. Ne, tai nepergink, aistė už tave nuskris. Tai jo, jei tai Disney tikrai... Lendo nori nuvaryti šis metais. Būtų irgi šią vasarą. Jeigu bus galima, jeigu veikia. Paryžiaus? Jo. Aš nežinau, kažkur, bet kur, tiesiog bus šį pabūti. Užsienį.
Ten, kur tiesiog tavęs niekas nepažįsta, esi niekas. Paprastas žmogus. Čia tu esi niekas. Tai Mantelį, tai tu nueik į materialistą ir pasijaus niekas. Ten be 5 eurų neįeis. Ne, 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 aš tai, pavyzdžiui, nuvariau materialistą, pasiėmiau 7 eurų, į pusę 2 žiūrinimų nebeužtenks. Ja. Reikia tik į stripaką nusimti 5 eurų. Varam stripaką šiandien? What? Nevarom? Žinok, mane gerai čia išpiso. Jo šiandien nuvarom stripaką ir rytoj talento video visi susipykė. Jisai pasrolka žiedus jau nuėjimai. Jisai į stripaką nori, nes į džakuzį nusiprausti galės. galės aisti, tai pičinti. Yeah. Džiai, man reikia nusimaudyti. Varom abudu. Man dušsi nebeim, aš noriu atmirkti kažką. Pasidėti. Kur, aš dar pastonkais, pasrolkais, neįs. Tie apnydai. Sporto klubas. Neveikia, ne? Ne, yra džiaugumų. Seni, ble, aš dabar galvoju, jeigu aš būčiau single, aš taip ir daryčiau, žinau. Kiekvieną vakarą, nueini, jau su rankšlastuku, žinai, rankšlastukai, ateini, parodai, išsirenki ar ukrainietę, ar baltarusę, ar rusę. Ar lietuvę. Ar lietuvę, bet ne, man lietuvės jos per daug bazarin. žinai, ten, kaip podcast sako, aš nenoriu stripakę apie podcastą, aš geriau noriu apie Kak vantam Belarusiai. Balabam. Kak vantam balabam. Nexus, tol. Dam balabam. Patka, būtka, patka. Ir matai, nebesuprant, davai, einam. Džakuziką. Privat? Privat. Nu, gerai, tai Davilė, kaip tau šis sezonas papasakos? Geriausias sezonas, ne? Man viskas gerai, buvo, bus, yra ir dirbu geriausią darbą pasaulyje, aš taip sakau. Ką tu dirbi, leisk paklausti. Jokiuosi už kadro ir gaunu finimus. Labai darbas geras, darbas neblogas. Mums dar liko jo vienas. Bet gal reiktų, kad Davilė čia per gerą nesijaust koks atrankas padaryti. Atrankas kokias? Nu, kas darbuotojų? Į šitą vietą, žinai. Savo vietą, kad jis... Tik pasigyriau. Jo, jinai galėtų atrinkinėti, kas jos lygos atveju ją galėtų pakeisti. Mm. 0,5 etato. Atsiūst fotkas mum. Ja, bet... Reikia naujos pozicijos. O ko, panelės reiktų mum ar vyriškį? Ne, tai vyrukų čia užtenka, roku jau. Čia grinai dėl roko, žinai, paimtumėm, kad jam būtų smagiau už kadro. Ja. A ne rokai? Tai aišku. Tai. Už ko pasilaikyti? Neklausinėkit manęs. Aš už. Gerai. Gerai. Tai viską sutarėm. Mergų nebelieka podcast'o. Aš jau dabar galiu pasakyti. Tik per mano lavoną. Dar to šitą, dar bent ne, jeigu, jeigu ir lieka, tai už reklamą pinigų negaus. Jo, reikia ir ten įpilti, ir iš ten ištraukti. Se, dar turim kokį žadelį. Palinkim žmonėms gerų atostogų. Vasaros. Šiaip jo, labai noriu iš tikrųjų padėkoti, kad ir antrą sezoną realiai žiūrėt mus. Mes tikrai jau, nu, visada vis tiek sėdim, pakalbam, tipo, kaip čia bus, žinai, kad žmonėm užpysim. Tai aš tikrai galvau, bus blogiau antras sezonas, o mes dar visai hitinom, nu, va dabar vasara tik tai, žinai, plus 30, ten po 200 štukų, ten jėkingos tas peržas, žinai, po 200 kiai renkam, bet... Tave šešit nerenkam. Bet kaip seni, 400 štukų, va taip, pavasariuką. Rimta. Bum, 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 bum. Nu, labai, tai, labai. Nu, esu labai, labai happy, labai mum daug lemia jūsų palaikymas ir tai, kad mes, nu... Mes pasakom prieštaringų dalykų. Tarkim, kad darom dėl, nu, tipo, ne dėl peržiūrų darom, bet vis tiek peržiūros svarbi. Malonu, žinai. Taip. Ne, tipo, jūsų nuomonė svarbi, bet ir nenorim prieš savę. Nu, tipo, žinai, bet kur, ir tipo, nenorim suspeikti su visais. Jo, nenorim tai... daryti tik tai, kas mums zaibys, jo. Arba nenorim daryti tik tai, kas jums zaibys, nes norim daryti, kad ir mums patiktų. Nes jeigu mums patinka, tai mes darysim ilgai. Jeigu darysim tik tai, kas galvojam žmonėm patinka, peržiūros bus geresnės, bet tiesiog greičiau užpis. Ir patiem nebe faina. Jo, jo. Tai tada, kai mes nesame nuoširdus, tai tada ir neįdomu ir žiūrėt, kai ten pritempinėjai. Vis tiek, visiems yra faina matyti tikrus mumis. Kad ir kokius. Man tai faina, kad žmonės vis dar sako, kad geras podcastas. Ir ačiū labai. Ačiū jums, kad kas prieinat ir sakot. Labai daug žmonių per savaitę sutinku ir kavinėje, ir ten degalinėje, ir mašinoj. Ir būna žmonės netgi rašo, kad labai gerą, jokingą žinutę mes buvom gavę iš užsieniečio vyro,
Mes neskaitėme, ne, gyvo jos. Ir jisai angliškai parašė mums, aš, sako, aš labai noriu jums padėkoti už jūsų podcastą, nes mes su žmona būnam kartu visą laiką, bet, sako, vieną kartą per savaitę, 3 valandas, aš jos nematau, tik girdžiu, kaip kartais juokiasi, tai noriu, sako, jums labai padėkoti, nors nieko nesuprantu, ką jūs kalbate, nai. Taip, nice. O tokį laišką parašė. Kažkoks kavinės savininkas iš Vokietijos, man to dar iš kažkur tai. Ja. Nice. Ne? Nice. Jo. Šiaip prieikit, pasakykit, visada yra faina, malonu išgirsti gražius žodžius. Nusifotkinsim, pasimatę vasarą į Nidelį ar dar kažkur. Smagu jūs sutikti yra po karantino, pasikalbėti, aliukai išgerti ten kažkokį. Nu, tikrai, man jau irgi ne kartą teko ten ir užupį sutikti jaunimo ir dar kažkur pabazarinti. Tai cool. Aš buvau at, po safo pasikalbėjimo, ten nuvarėm į vieną vietą, Kaune į kitą vietą, sėdėjo 4 panas. Prie staliuko mes atėjom, atvarėm į, nebeatsimėm kaip vieta vadinas, bet trepo tūsus buvo. Ir mes einam visi. Trepo ar trepo? Trepo. Ir mes einam visi, ir vidu sako, neikit ten, tipo, visi 18-19, jums nebus įdomu. Ai, galvoju, ką aš su jaunim, man su jaunim neįdomu. Nuėjau, jo, blėt, viš, per daug tas pušinimas, žinai, kur nebenori, kad man stumdytų, kur, blėt, iki gėrimo turi, fucking, ir po to su gėrimais eini, blėt, per visą salę, žinai, pusę išlieji, blėt, pasiėmi panai, ten, tarkim, nu, aistį, ten paėmi kubas, savo ten mojito, varevą, ir su pusė grįžti, čia limpo rankas, žinai. Tai laukiam laukia taksų, ir panas įdėjo, fainas labai, panas priejo, sako, nu, mes čia taip tikrai nesam tos, kur eitų, bet nu, prie Kadlerio tikrai galim prieiti. Nu, Kadleris tikrai nesakys. Ir jo, sakau, tipo, viskas zaibys. Nežinau, gal porą minučių paplirpėm, bet aš priejau prie savo hebros, nes, nu, žinai, tak stoviu, lyg stoviu per 2 metrus nuo savo hebros, jos čia atsistoja, ir su jom šneku, bet ir, nu, aš su jais irgi atėjau, žinai, tai aš priejau prie jų ir galvau, gal jos įeisit ar nepakviečiau šių tenai. Ir jos taip stovėjo ir ne, ir aš taip hujovai pasijaučiau, kad taip ant ledą palikau, tai sorry, panas, nebuvo, tiesiog galėjau gražiau sužaist, bet mes ten jau planavom vis tiek varyti su taksu ten namo, tai karočio, labai kaip esgalus pasirodžiau, prie manęs žmonės parodė gražų gestą ir aš ten nuėjau, na, tai čia lai nebūna, prieikit dar kartą, tai lai nebūna norma, jo, negalvokit, kad čia norma yra. Mus bus galima rasti kaštonę. Prie kupolo, kaštonę ir paplūdimyje kažkur tai. Teniso kortuose, kopose, šokančiam miške. Ant parkančio kopos. Minantį dviračių takų daug bus galima. Bohausia, žuviniai. Visą Lietuvą čia apkeliausia. Ja, šešių kvadratinių. 20 km spindulių. Penkių žingsnių spindulių. In vino. Nu ką, bernai? In vino veritas. Ačiū, blėt, už fucking su nei vienu iš jūsų išvalgymą neįčiau, bet podcastą daryti. Žinau, su tavim patikėjau. Aš bijočiau su tavim, kad eit net ir pistoletą tau duotų. Blėt, aš tau už nugaros eičiau, nes šautum tikrai. Ir dar su čipsais. Ir dar su čipsais. Traškintum pakelį prie. Grįšim, nepasikeitę, net jaunėję, net naujėję. Net gal biškį pasikėlę. Klausimas bus, su kokia šukuosim grįš, ar su senaja, ar jau su nauja. Grįšim tokie patys, vėl tie patys ir laukim rudens. Žodžiu, buvo labai faina, ačiū visiems už gražius komentarus, už daug peržiūrų. Ačiū ir už gražius komentarus. Jo, ačiū ir už tai. Už paauklėjimus, bet ačiū už tai, kad buvot aktyvus, dalyvavot visur, visom prasmėm. Ir, see you next year. Jo, pasimatysim.